Bet tai tau nori pasakyti, sutilpo kailiniai į šitą tašytę. Taip. Ir, ir kiti rūbai. Nu taip, nu aš tiesiog ką ten susidėjau. Dar vieną kelnių porą, suknelį eičiau į operą. Tada, ką aš ten dar, mėgstuką. Nu, nes vieną yra šilčiau. Bet taip. Vis tiek, nu ką ten, plus 10, žinai, bet nu vis tiek vėjuota. Jeigu daug vaikščius, vis tiek apsirenk šilčiau. Nu ir va, ir spalta, ir ką. Nu galėtų, aišku, tik šitas virusiukas nuo manęs atsikabintų. Linkiu, kad atsikabintų. No. Ana, šiandien, mėly žiūrovai, jeigu matote, mūsų sudėtis vėl yra kitokia, nes Aistė sirgo plaušių uždegimų, ne šiaip kokių. Taip, susiūskite ją meilę. Ir sveikatos. Minčių. Linkėjimų ir gerų minčių. Bet šiaip, jai jau geriau. Manau, dabar, kai išeina podcastas, galbūt jau net ir temperatūros jai nebėra ir liko tik antibiotikus sugerti. Taip. Bet čia vėl toks priminimas savo, kad kai blogai jaučitės, reikia važiuoti į ligoninę. Iškart, jo, nes jis kažkaip įtarinėjo, jai sveik, ten temperatūra labai šokinėjo. Bet o kai jūs filmavot praeitą savaitę, kai manęs nebuvo, jį jau blogai jautėsi. Sakė, kad jau kažkaip nekaip jaučias. O aš tada, mes penktadienį filmavom, aš tada pas tėvus nuvariau ir man šeštadienį, aš atsikėliau, man taip negera buvo. Bet toks buvo vienos dienos, toks, žinai. Taip, taip. Nu ir aisiai tada jau pradėjo blogėt labai. Tai gal čia kažkoks toks pat, tik man buvo silpnesnis, žinai. Nu, bet jaučiu tau tikrai neplaučiu uždegimas. Nu, ne. Toks pat, tik silpnesnis, praėjo per vieną dieną. Ne, bet bloga savio, žinai, buvo. Bet va, nu, šiandien atsikėliau, kaip tik turiu išskrist po šito filmavimo. Dar ne patį šilčiausią kraštą. Ir dar ne patį šilčiausią. Nu, šnicelį sušildys mane. Skrenda viena į vieną, kaip pasakė. Viena į vieną, taip. Nes ten kalėdinės mugės, taip toliau galvoju, reikia dar vieną solo tripą pasakyti, tai čia mano 10 bus solo trip kelionė. Taip. A ne, man atrodo jau, kad kokia 50, nes tu dažnai atrodo, kad man irgi, aš nors buvau nustabus, kad tik 10, bet jo 10. Nu, bet still visai neblogas numeris, žinai, nes aš tos solo tripus pradėjau, kada čia gal prieš kelis, tris kokius. Tai va, tai varau į vieną, trečią kartą gyvenime bus vienai, bet labai didingas miestas. Parvežk įspūdžių. Habsburgo dinastijos palikimas, nu, jis tikrai labai gražus, man vienas gražiausias šiaip ir man atrodo, kad underrated viena yra, nes daug kas sako, varau Prancūziją, Paryžių, varau ten. Jo, ir daug kas pamiršta, kad, pavyzdžiui, nuskrytis mums vieną, gal tik pusantros valandos. Čia labai pliusas, aš irgi niekada nebuvau apie tai susimaišęs. Labai gražus miestas. Ir ieškau vat, kažkokio miesto, kur galėčiau mantą nusiskraidinti, nes jis nebegali, kai jau paskrido bizinio klasė, jis sakė, aš niekur nebeskrisiu paprastą klasę, kur ilgiau negu valandą. O tai niekur ir neskrendam. Tai va, aš tai tikrai rekomenduoju, nes ir bus du kartus, ir trečią varau, žinau, kad bus faina, nes ten esu ir valgius, pavyzdžiui, šnicelį, visiškai kaip rūmuose tokiose, žinai, nu, jis tikrai labai graži šalis. Ir šiaip kiek ten kultūrinių visokių renginių ir labai vyksta. Vienas gražiausias ten kalėdų. Aš aišku, gal nepamatysiu visiškai iš pašto miesto, bet jau va, nuo 15 dienos. Jau bus prasidės. Šiandien 4, jo, kai mes filmuom, nu, žodžiu. Tai bus smagu, va, įrašom podcastą ir iškart į oro uostą. Tiesių taikymų, jau sutašę ir kur aptarėm turinį. Ir atvarė. Kažkokių pas mane naujienų iš gyvenimo nėra, greitai tą savaitę prabėgo, esu su akiniais ir surištais plaukais. Nes praeitą kartą taip išgyrėt. Taip, blamo mergas. Nu, tipo, va, ten kiek daro moteriški komplimentai ir aš taip, aš, nu, tipo, pasiėmėm šitus sakinius, nes man tikrai surega nėra, kaip čia pasakyti, geri rezultatai. Jau kiek čia galiu pasmatot, koks tavo minus? Čia vienas ir 0,5, man atrodo, pusižiūrė. Jis pasakė, tau tinka, seksė. Tu šiaip šiandien labai gražiai atrodai. Labai, labai gražiai. Tu irgi labai gražiai atrodai ir praeitam podcast irgi labai gražiai atrodai. Noriu pagirti visas tai gražiai atrodai. Bet aš kažkaip vengdau to akinių, nes aš nepratsu, nors man jų reikia. Bet kai pamačiau gražius žodžius, na, viskas, nebenusimsinai dabar jų iš. Visą savaitę šiandien sakiniais ir gerai matau ir esu nesusiraukus, tai ačiū labai. Tai va, bet šiaip nieko nuo neįvyko, nam podcast'e skundžiaus, kad man labai didelis PMS. Bet tai gal jau įvyko. Šiandien pramušė. Šiandien kitas minusas, kad jaučiuos kaip Rusija. Kodėl? Nes aš su pilna dujų. Ai, kokia metafora. Pirma menkį diena. Tai va, bet aš manau, kad ir aš labai noriu išgirsti. Ir tikrai ir mačiau žiūrovai, tavęs pasigėdo. Panau podcastu, man tai trūka galimybės. Mums irgi jos trūka, bet galimybė, kaip sakant, rimtai pasibuvo. Man dar iš tikrųjų vyko nemažai įvykių ir po visų tų kelionių. Ir vakar dar tokį noriu trumpą interpėlį. Vaidinom spektaklį. Ir jau į spektaklio pabaigą vienam žiūrovui tiesiog ne tai, kad negera pasidarė, atrodė
nu, nieko nenoriu čia per daug plėstis, kad gal tam žmogui nebūtų malonu čia labai girdėti, bet, nu, tarkim, nenualpo, bet, nu, atrodė, kad tikrai kažkas labai blogai susveikata, nu, ir teko nutraukti spektaklį, nes ten, kadangi labai, nu, nėra tokia, kad ten didžiuliai saliai vyktų, kur ten labai toli, ar ten kaip per Žalgirio rungtynės kažkam, kažkas atsitiko ir kur jie tiesiog tęsė, nu, buvo neįmanoma, nes ten tas žmogus, kas buvo kartu, pradėjo ten irgi kalbėti, kažką daryti, žodžiu, visas ten toks šurmulys ir man buvo tiesiog toks, aišku, ten atvažiavo paskui jau greitoji, po ten gal 12 minučių mes dar žiūrėjom, kiek užtrunka centre, kol atvažiavo greitoji. Ir aišku, tas žmogus jau anksčiau atsipeikė ir atsigavo, bet aš kažkaip man tiek, kažkaip visus pergyvenu ir taip tikiuosi, kad jam viskas gerai baigėsi. Ir taip ilgai ėjo tos 12 minučių, kur atrodė, kad 2 valandas neatvažiuoja. Bet aišku, kad nu, jau matys, kad jam truputėlį geriau, tai nebebuvo tokio, kad ar čia reikia gaivinti dabar, ar nereikia. Bet aš tiesiog supratau, kad aš vėl pamiršau. Tarsi, aš praėjus tos pirmosios pagalbos kursus, nu, vat, kai teisės laikiausi, tai čia jau seniai ir ten buvo tik internetu. Ir dar mes turėjom jau tokius gyvus kursus prieš filmą. Filmuojant sesės, tiesiog tam Laurynos tokį padarė mum bendrus. Šaunuolis. Nu jo, čia kad šiek tiek ir į filmo temą įeiti ir tokia buvo ir šiaip bendra kaip veikla. Ir ten mes tikrai tokius ganėtinai, nu, tos išsamius pilnus, kur jau su tais modeliais, kur fiksuoja, ar tu teisingai gaivinė, ar pakankamas stiprumas, ar pakankamas tempo ritmas. Taip. Ir aš vis tiek. Tai vyksta, ta situacija, ir aš galvoju, gerai, 30 paspaudimų, 2 įputimai, ar kaip? Aš viskas, kad atsimenu vis tiek, kad reikia pagal tą dainą Stay in a Life, taip o, tokiu ritmu varyti. A, gerai, aš to nežinau. Stay in a Life, stay in a... nu žodžiu. Ir reikia labai stipriai, kas nežinot, taip o, kad vos ne šonkaulį labai, labai stipriai. Jo, aš taigi. Bet man atrodo, kad reikia daryti 2 įputimus. Tada paskui po viso to įvykio su kolega kalbūt sako, ne, ne, nebereikia. Jeigu yra tas gaivinimas, tai yra tik paspaudimai. Ir aš tokia... Jėve, bet kaip baisu. Nu ir supratau, kad reikia pasikartoti vėl, gal ne pilnus tos kursus, bet bent jau pasiskaiti, nes tu niekada nežinai. Nevarniau, kada tiesiog gali prireikti. Ir... Jo, tai kažkaip buvo tikrai labai kažkaip taip mane... Tai, bet o tai negalėjo, nepasakė, kokia čia priežastis, gal pritruko oro? Gal ne, ten, tai nebuvo, žinai, kad tiesiog nualpa, nes kad nualpsta, tai nu, ne tai, kad dažnai, oi, tai čia teatre klasika, bet nu, dažnai to oro pritrūksta, nualpsta ir būna arba išveda, arba ten išneša ir toks be didesnio slidimo, bet ten buvo rimtesnė situacija, tai tiesiog... Nu, tikiuosi labai, kad viskas gerai ir išvežė, žodžiu, ten taip, daryti ir tyrimo, nes, nu, kaip ir neaišku, tas laikas buvo, bet tiesiog toks vėl priminimas, kad reikėtų pasikartoti visą tą gaivinimo schemą ir siunčiam, ką po ko. Aistai, siunčiam ir šitam žmogui gerai. Jo, visiems sveikatos. Visiems apskritai, nes aš va irgi... Prikimus kalbų, kaip brazavus. Šiuo metu, kai mes filmuojam podcastą, sninga, sakyčiau, pirma tokia tikro sniego diena. Žiom didelė. Nes jau vakar snigo, bet taip labiau... Šlapiai. Išspisnėjo negu sniego. O dabar jau taip grįžtų. Dabar rimtai. Tai per daug čia nenoriu ilgai apie savo tos įspūdžius. Aš labai noriu išgirsti ir apie Zagrebą, ir apie Sevilį, ir kad tu vaikščiai to pačiu kiliu, kurio vaikščio žodžiu. Pabandysiu sutrumpintai kažkaip papasakot. Tai tikrai labai. Aišku, kad smagu buvo ir pakeliauti ir pabūti ir čia man iš viso toks, atrodo, nu jo, tu išvežiai į užsienį, ten gyveni viešbutį, savo atsikeli, eini žiūrėti filmų labai gerų, nes tikrai ten atrinkti iš viso pasaulio geriausi filmai, jau nuo ryto žiūri ir toks, nu labai smagu, vakarė ten koks nors vakarėlis ir tiesiog tokios tobulos atostogos iš tikrųjų buvo. Ir žodžiu, tai Zagrebė taip tikrai ir daug filmų pažiūrėjau. Ir tu su Agne buvai kolegė visą laiką Zagrebė. Jo. O tada jau sekė tas Sevilijos festivalis Ispanijoje, kur aš sakau, su baime laukiau, nes kadangi tiesiai aš skridau iš Kroatijos, tai buvo ta viena diena, kurią aš turėjau vieną praleisti, nes Paulius kolega atskrido jau tik tai dar kitą dieną. Ir aš turėjau eiti į tą atidarimo ceremoniją, opening galą ten, kur buvo griežtai atsiųstas pakvietimas, kur griežtai tik tai long dress arba black suit, nu, visiškai, gal tai nėra absoliučiai black tie tas dress kodas, bet ilga suknelė būtinai. Labai šiaip gražiai atrodė. Ačiū labai, čia jau galiu savo kolegiam, ne kolegiam, nu, dalinai kolegė viena iš stiliščių dirba su mumis spektaklį, tai jos turi tokį stylinam duo, tai žodžiu, jos man ten labai padėjo linkėjimai merginos. Tai viską, ten jos už mane nusprendė, sugalvojo, ką man reiks apsirengti, dėl to
ir nereikėjo sukti galvos ir viskas buvo labai cool, bet aš tikrai, nu, man nejauku. Aš nesu mėgėja eiti viena į kažkokius renginius, aha, kur dar tu tik ir angliškai gali susišnekėti. Taip galvau, kad bus biškai awkwardu ir gal nelabai ir smagu ir faina. Jo labiau, kad aš visai ten atvariau ir turėjau realiai į viešbutį atvykau ir turėjau valandą ten nusiprausti, susiruošti dalykus ir ten man jau buvo paskirta net paslauga grimas. Taip. Šeštą valandą grimas, septintą valandą jau išvažiuojam iš viešbučio. Atvažiavo pas tave visažistė, ne? Ar ten visas tenai viešbutis visas buvo ir visi tie žmonės festivalio ten svečiai suskridė ir ten local visokie celebričiai, kaip supratau. Nu ir jau ta valanda man taip skamba, nu, nėra labai daug tipo ir grimas ir plaukai, ką aš žinau, ar čia labai gerai. Nu, ar spėsim, žodžiu, viską. Nu, taip, ypač kai tavęs ten pažįsta žmogus pirmą kartą. Taip, ir žinai, aš ateinu jau ten į tą grimo kambarį. Nu, ir ten niekas kažkaip su manim nešneka. Jau man nepatinka. Ir aš ten, hello, hello. Visas, hello. Ir toliau šukuoja savo tas ispanės. O ten visur išsėdusios ispanės, ten kažkokios, aš paskui kiek pačekinau, jos nėra ten kažkokios labai žymios, bet, kaip suprantu, ten, kurios suvaidino kažkiam paauglių labai mėgstamam filme tuo metu, kuris labai populiarus, žodžiu, Ispanijoje. Nu, tai tokios. Ispanijos žvaigždutės. Nu ir jas šukuoja ir aš matau toli gražu dar nepabaiga, nes viena dar su šlapiais plaukais juos tik pradeda džiovinti, kitai ten garbanoja smulkiom garbanėlėm, bet tik pusę galvos su garbanota ir aš matau, nu jos tikrai nebaigs čia. Ir aš dar pastoviau, biškai pasinervinu ir metas people pleaserui pakovoti ir savo teisės. Viskas susikaupiau, taip, skambinu aš ten savo tai koordinatorį prižiūrėti, sakau, nu čia, žinoma, man nieks nieko nedaro, aš jau sakau, jeigu ką pasakykit, aš pati neisiu susiruošti, nu, nebus gal taip kokybiškai, bet bent jau neisiu pliku veidu, kaip kokia Pamela Anderson. Aš dar nesijaučiu tokio kalibro, kad galėčiau pliku veidu paimti raudoną kilimą. Man reikia to make-upo. Nu ir žodžiu, aišku, atėjo ant to koordinatorė, sako, viskas gerai, išvarė ten vieną. Išvarė vieną tą šlapis plaukais. Tiesiog jie jau buvo beveik pabaigę, bet jinai ten kabinėjosi, kad ten jie dar kažką taisytų ir sako, viskas jau ir pasidino mane pas tokią ispanišką bobutę, grimerę. Nu, tokia gerokai vyresnė. Bet aš kažkaip jau ir pasakiau, ko noriu. Nu ir jinai labai greit susisuko. Nelabai man patiko iš tikrųjų. Aš taisiau, žinokit. Bet aš žinau, kas man tinka ir kas man patinka. Ir žinau, ko man ten buvo per mažai. Aišku, nei ten blakščių priklyjavo, nei kokas. A, ne, blakščių nepriklyjavo. Ne, ne. Kas šiaip, man atrodo, gal aš būčiau norėjus bent kelių kokštelių, bet nesvarbu. Nu, žodžiu, netai svarbiausia, pasitaisiau kažkiek ten, kiek per 5 minutės. Bet tikrai labai gražiai atrodė. Ačiū. Aš tikrai džiaugiuosi ir pačiai patiko. Nu, žodžiu, bet jau ta dalis, jau visi susirenkam visus iš to viešbučios autobusu, veža jau į ten tą pagrindinė vieta, žodžiu, kur vyksta tas raudonas kilimas. Ten mane ta koordinatorė supažindino su tokiais prancūzais. Ten du režisieriai ir viena aktorė, mergina. Kur siuntėjai nuotrauką, čia ne pats. Jo, jo, jo. Ir aš jau suprantu, šitie bus mano išsigelimas. Jūs būsit mano introverto inkaras, už kurio aš nukeisėsi savo vakarą. Tai taip ir buvo, žinoma. Bet mes kažkaip labai susidraugavom. Ir man labai patiko tas, kad tu sakė, kad jie net nežino, kad yra dress kodas. Jo, ir jie buvo vieninteliai, nes mes atvarom ten, išlipam ir ten jau pilna kažkokių fanų, kurie laukia ten, nežinau, gal tų Ispanijos žvaigždučių. Jo, nes ten buvo kelios paauglės, kur ten verkė besifotkindamos su jom. Nu, žodžiu, jau buvo toks full experience. Ir visi, aišku, ten išsipustė su tom ilgom sukniom, o tie prancūzai, ta mergytė su kožyte, aktorė, tie bičiai, nu, ten su megstydžiu, su kažkokiu irgi švarkeliu, bet, nu, tokiu casual. Ir jie tokie dairos ir sako, cėpinink, sako, kas čia vyksta, tipo, mum nieks nepasakė, kad čia reikės pasipuošus būti. Ir sakė, jūs negavo ten to kvietimo, nu, kur buvo parašyta. Ir sako, ką lyg ir gavom, bet, nu, žinai, gal neįsiskaitė ten iki galo. Skaitė, gal pamatė čik ir ne. Nu jo, vis tiek nieks ten tų meilų į kitos kelionės tenėjo viens po kito šimtai, tai aš irgi galėjau neužfiksuoti, bet aš ir kažkaip pasidomėjau labiau. Nu, žodžiu. Bet kaip miela, kad bet jie tokie pasintei tą nuotraukytę, nu, kur te mėgstinukai tokie. Jo, tokie sėdė. Tokie atrodo iš studijų, ką tik atvarė.
Bet jie labai, labai faini ir kažkaip mes tik atvarim, sakau, nu tai ir einam to vinelio gerti jau. Kadangi ten iš pradžių tokia banketo dalis tokioj saliai, kur visi tiesiog gėrė vinelį ir nešiau užkandukus, kurių buvo labai mažai, nes ten žmonių nužiauriai daug, o maisų buvo tik tai keli kažkokie sumuštinukai ir kelios hamono to kumpio kojos, kur... Ant tiek trūko maisto, kad po 20 minučių jos buvo nuobliuotus iki pliko kaulo. Aš, pavyzdžiui, nebuvau anksčiau mačius hamono plikas kaulas, kaip atrodo. Nes visi ant tiek norėjo valgyti, žinai, dar vyno atsigėrė. Bet nu, toks renginys ir va tiek taip, va ir pagailėjo. Ir tai buvo... Kai Niderlanduose gyvenau, nu tikrai jie pagailė to maisto ant stalo, bet kad ispanai, nes jie tokie, žinai, maisto kultūra pas jos stipri. Taip, taip. Ir šį pirma šalis, kur aš mačiau, kad tiek mažai alaus piltų. Nes ten prie baro galėjai prašyti vyno ar alaus. Ir alaus vis ima tie prancūzai ir visi pila jam va tiek va bokalo. Ir aš tokia, sakau, žiūri tą barmenį, sakau, wow, sakau, čia pirmas kartas, kai aš manau, kad tiek mažai alaus piltų. Bet pala, paėma mažą bokaliuką va tokį nu, ir įpila va tiek trečdalį? Jo. Bet čia nėra etiketas, man atrodo, paduoti. Bet žinok, va ten, nežinau, ar čia Sevilijos toks paprotys, nepilto alaus daug, nu visur panašiai. Ir baruose. O vyno? Vyno normaliai. Nu, tai gal jie tiesiog skatino gerti tokių vyno. Aš manau. Ir mes priėmėm tą skatinimą, paskui prancūzai perėjo ant vyno, nes kočio nesąmonės tik tu alaus. Nu, ir žodžiu, mes ten trinamės, to maisto nėra. Ir jie tokie sako, tai ką čia that's it, mes čia dėl to atvarėm pasitrinimo, ar čia dar kažkas bus. Nu, bet aišku, ir buvo jau ten visa ceremonija, labai fainai praėjo tas atidarimas ir visa kita. Ir tai man, tai tiek tos ceremonijos, esmė, kad paskui ten varim kartu ir pavalgyti, ir pabūti, ir esmė, kad ir nieko baisaus būti ir intravertas gali susirast draugų pasirodo užsienį, nes tikrai labai kažkaip susidraugavom. Tai, tai kažkuris režisierius darė filmą. Jie dviese režisieriai. Vieną režisavo filmą. Jo, jie visada tandemų dirba, mes jau juos pakvietėm ir kino pavasarį, kad atvarytų su Paulim. Sakom, atvarykit, jūs parašykit ten koordinatoriai, programeriai, mes ten jūsų organizavom. Nežinau, ar priims kino pavasaris. Aha. Bet jeigu priims... O tu filmą matėjau? Ne, mums žinok, taip sutapo laikai, kad aš nei Johnny Depp po premjeros nepamačiau, nes jis ten savo filmą pristatinėjo kaip režisierius. Nes realiai, kada rodė jį, rodė ir mūsų tuo pačiu metu, ta, kur ir mes turėjom būti tam dėl to, kad... Tas pats kilimas. Ajo, kilimas, tai aš iš tikrųjų atskleisiu jums paslaptį. Aš jo savo akim, John Depp, aš net nemačiau. Aš ten pasidalinau kito žmogaus nufilmuotų tuo video, nes tiesiog, tai ir norėjau pabrėžti, kad aš tikėjau tuo pačiu kilimu. Nes tuo metu, kai jis ėjo tenai, aš buvau kitam kino teatre, kitam miesto gale ir laukiam savo screeningo. Taip, kad tau rašiai, kad visiškai persip... Jo. Bet mes gal būtume turėjo dar galimybę kažkurią kitą dieną iki kažkaip nueiti kokią nors spaudos konferenciją, kuris buvo, bet kažkaip pašnekėjom su kolega, kad ai, nu ir kas iš to, kad aš jį pamatysiu, nei aš ten fotkės pasidarysiu, nei aš ten lysiu ir aš, man nuo to pasaulis nepasikeis. Bet man jau buvo faina, kad mes vienam festivalį ir taip, toks. Aš jį pagalvoju, kad mano ten kokia paauglystės gelminė, kur ten žiūrėdavo su jo filmus, nu aš tikrai labai laiminga būžiau, kad Taip sukrito, žodžiu, kortus. Taip, labai faina ir buvo matyti, kad ir Zagrebas, ir Sevilija. Taip, pala, tai tu vieną dieną pabuoji tada su prancūzais. Ai, nu, ir tada atvarė Paulius, ir tada jau full on linksmybės. Kiek tu žiūrėjus su Sevilijoje buvo, tai 3 dienas? Ten labai trumpai. Paulius 2 buvo, ne? Jo, man atrodo, jisai dabar išskrito iš visi į Italiją tiesiai, į dar kitą festą. O aš grįžau į Lietuvą, baigėsi mano kelionės, bet nu, nebent gal dar vėliau nusimatys bus kažkui festivalių. Bet šiaip sakau, tikrai labai labai smagi patirtis ir džiaugiuosi, ir kad, ne, ir kad nuėjau į tą raudoną kilimą, nes aš gau, ai, tikrai išmysiu čia viena. Patirtis, no. Ir tai tikrai labai faina ir smagu buvo. Labai. Kas dar ten kažkokio tokio labai įspūdingo gal ir neįvyko, tik tiek, kad mes kiekvieną rytą pramiegodavom absoliučiai visus planuots, nes ten nuo labai anksti viskas prasidėti turėdavo, o žiūrėjau, kur ir taip mažai miegojas ten iš tų praeitų festų, tie skrydžiai tokie, kur ten 4 ryto keltis ir vis kaip skambinėja, taip skambinėja mum, kur tipo fotosesija kažkokia pramiegojom. Aha, o jei. Man ten 15 skambučių praleistų, aš ten skambinu, gal Pauliui ten bėgu belsti kambarį, nes jo numerio net neturiu. Mes, O
kas čia per fotosesija, tiesiog kaip komanda filmo? Kaip filmo komanda, ten kažkur prie upės visus, tai biškinu fotinai, mes tokie, nu jo, jo, ten tokia graži vieta. O kadrus jau gavai? Mm? Jau gavai nuotraukas? Yra tos fotkės, yra? Ten įkeltą jų puslapį. Bet, nu, mes ten taip tikrai užtinę, nes ką tik atsikėlė, tai mes visą laiką su akiniais fotkinomės, nu, bet ir saulė labai švietė. Aha. Ir sako mums tos fotografas, nu, dabar let's try without the glasses, žinai, mes jėmam tokie kiniotukai. Jis padaro kelias fotkį ir sako, maybe better with glasses on. Okay. O tai, klausyk, o tai antrą dieną, kai tada Paulius atvarė, tai irgi jie toliau po festivalį, ne? Mes iš tikrųjų ten Sevilijoje nei vieno filmo nepažiūrėjom, dėl to, kad iš kart, kai jis atvarė, varėmės į savo filmo jau ten tą rodymą ir Q&A po to, kur beje labai jokinga, kad mums moderatorių to Q&A, čia klausimai ir atsakymai, kur žiūrovai klausė, kažkokių dalykų apie filmą ir tas moderatorius kažkiek irgi turi paklausinėt, pamoderuotą pokalbį. Ir mums paskyrė tokį, kuris, nu, jis kalba tik ispaniškai ir sako, which one do you prefer, kurią renkatės iš kalbų, vokiškai arba arabiškai aš dar kalbu. Mes tokia su Paulium. Nei viena. Darsime, aš vokiečių kalbą mokiausi 10 metų mokyklai, bet aš viską pamiršau, nes aš jas nenaudoju. Ir mes tokia, tai kaip čia vyksta skiriniai. Nes ispanai, ispanai nu, nelabai jie kalba angliškai, tik labai maža dalis kalba ir vis tiek reikia... Bet buvo tą pasirinkimą vokiškai arba arabiškai. Jo, bet gerai, kad mūsų ten ta koordinatorė buvo, kuri jinai kitas jos darbas yra ir vertėjauti, aišku, jis tokia nelabai laiminga buvo, kad čia taip viskas, taip, kad sako, aš nepasiruošęs, aš net filmo nemačiau, sako, kaip aš moderuosiu ir tokia vargščiai, jinai dėl visko taip pergyveno, bet kažkaip labai viskas ten jį gerai išėjo ir pavertėjavo ir viskas gerai buvo, bet tiesiog juokinga, kad, nu, vat, jautėsi, kad Ispanijoje esam, nes toks iš jų pačių pažiūriukas toks, nu, vis... ten filmas trigo paleis, ten gal 10 minučių ir lakstė. Chaoso, chaoso buvo nemažai, vis ten kas nors vėluodavo, kažkas taip ne, bet ir jie per daug dėl to nesiparino, tai kažkaip mes irgi atsipūtė. O kaip pati Sevilija, nes aš girdėjau, kad labai gražus miestas. Šiauriai, žinok, ant tie gražu, aš sakiau, tikrai norėsiu grįžti, aišku, gal truputėlį nepatogu, kad nėra tų skrydžių tokių tiesioginių ir trumpų. Tai kaip čia geriausia, pavyzdžiui, iš Lietuvos dabar? Aš net nežinau, žinau, kad Paulius skrido per Barceloną, o aš atgal grįžau iš vis per Lisaboną ir ten 4 valandas turėjau laukti, nes... Galvas pirmyn atgal, nes sakau, nėra to tiesioginio, tai va tik, kad susiekimas nėra labai geras. Bet šiaip pats regionas, pats kraštas, nu, žiauriai gražus ir pats tas kad miestas. Spalvingas, žiauriai spalvų, kad gėlių daug, ten ir architektūra. Visur tas tapas ir vynas ir varėm dar į flamenko žiūrėti. Vieną iš ten nusiradom, aš kaip visada per Google reviews žiūriu, kur geriausias vertinimas, tai kur 5 buvo, tai ir tikrai buvo verta, nes buvo taip gražu, kur aš net nežinau, kad man taip gražu būtent flamenko, nes kažkaip niekada nesižavėjau per daug šitą būtent atšaką. Taip aistringa, aš kai buvau Valencijoje ir vienojau flamenko šou, tokiam labai... kaip čia pasakyti, intimiam, tokia mažoji uždaroja dviejai, mažam bare, nu... Susigraudinau. Tai aš irgi, aš ten, žinau, aš sėdžiu. Man nes tiesiog ašaros bėga. Jie labai... ten dainuoja, taip žiauriai gražiai, taip jausmingai. Tais instrumentais groja ten tos šokėjos, kur ant kiek tokia elegancija, taip. Tokia stiprybė, toks moteriškumas, tie judesiai. Ten visiškai empowering. Absoliučiai, skarom, ten sklaidos, nu, labai, visiškai labai. Nuostabu. Labai, labai gražu buvo. Tai turėjom dar planą iš vis su karietą tenai važiuoti, nes labai jokinga. Mane veža ten iš oro uosto ir aš žiūriu, mes pažiūrėjom pro tokį didelį žiedą, kur intensyvus eismas, daug mašinų ir aš žiūriu, 2 karietos su žirgais, tuo žiedu važiuoja, joja. Ir aš sakau, what? Sakau, jo, čia pas mus labai daug, nu, turistus tiesiog vežioja. Bet man tiesiog keista, kur ten, kur žiauri, nu, vat, mūsų savanorių žiedai įsivizdo karietos. Nu, taip. Kartu su kita mašina. Tai Austrijoje irgi karietų daug, bet, ai, galvoju, nenoriu, kad tos arkliukas. Aš kažkaip labai, ai, kad arkliukų gaila. Aš prisipažinsiu, nepagalvau, kad reik pagailėti, aš kažkaip galvau, kad visada, sorry, kažkaip man tas botagas per, nu man kažkaip, nežinau, žiūrėjau. Nu ten be botago, ten tik tai su botelio. Ai, tik taip, ane? Jo. Ne, botagas, irgi žiūrėjau. Ai, nu, čia nusišnekėjau bendrai, gal tikrai, nu, tipo, nieko. Ne, nežinau, man irgi gaila, dažnai būna, kai vieną kartą kur ten, ar Šrilankoje, ar kur mus kažkur jaučiai tempė. Ir mes nežinojom kažkaip, nes ten gidas organizavo, kad jie jaučiai tems, ir tu
toks sėdi tam vežime, tie jaučių tempi ir toks nežinai, ar čia normalu. Nu, aš jau žinau, kad nenormalu ten ant dramblių jodinėti ir aš neteko, bet pavyzdžiui, aš esu ant kupranugario jojus Egipte. Aš Egipte, nebuvau Tunise, nesmė. Bet tada, nu irgi joji ir joji vaikas būdamas, ką žinau, net nesusimastai tada, ar čia etiška, ar netiška. Tai ir kaip ir žirgai karietose, nežinau, ar etiška. Aš irgi nežinau. Tai parašykit, kas žinot, ar, jo, ar, galim, žinot, ar galim, ar negalim. Ar ne. Nes aš kartais kvestionuoju ir kartais per daug overfeik. Nu, gali būti. Kartais, jo, kartais tiesiog viskas okei. Tai, nes, sakau, žiūrint, ką žmonės parašys, aš planavau sugrįžti į Sevilį ir dar su tą karietą pavažinėti. Su man, tai kaip romantiškai būtų kaip Kerė su Mr. Big per New Yorką. Taip, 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 per naktinę Sevilį, nu būtų labai fain. Tai žodžiu, tai maždaug tokie mano įspūdžiai, bendrai tai tiesiog, kad buvo labai smagu ir gera buvo pabūti šilumoje, nes ten buvo 24 laipsniai ir kur parskrindu ir pražau iš karto sniegas nesekančią dieną. Na, jis ir atrodo, žinok, tą kelionį tikrai įsigavus visiškai taip, nu, fainai. Labai okay. Istorijų ir to ir pasakojimų mums, labai kažkas smagiai. In taip ir buvo. Tai labai džiaugiuosi, kad vat, ir lietuviškas kinas man suteikė tokią galimybę, tokių įspūdžių patirti. Ja, tai, tai va. O šiandien mes turėsime labai labai fainą svečią. Vyra. Tai pirmas vyras šį sezoną pas mus. Vyra, ir labai smagu, ir slinksma. Labai. Ne, ir labai protinga. Intelekto koeficientas 140. Taip, išsiaiškinom jau tai. Nu, jis iš to paties miestelio, kaip ir Paulius Vaitiekūnas ir Jolita Vaitkutė. O, kasgi jis toks? Sužinosite ne. Po sekundėlės. Nežinau kaip jūs, bet man atrodo, kad aš tiesiog nieko nespėjau. Vis yra ką padaryti. Tai ta, tai ana, tai ana. Ir žiūri jau vakaras. Tai aš labai džiaugiuos, kad yra tokie kaip mūsų partneriai, Tele 2, kurie prisideda prie mūsų laiko taupimo ir padeda supaprastinti daug dalykų. Tai iš tiesų Tele 2 taupo mūsų laiką ir siūlo tam tikras procedūras, kuriom gal šiaip eitumėte kažkur į saloną, atlikti Tele 2 savitarnoje. Kaip pavyzdžiui, jeigu norite pratesti ar pasikeisti savo planą ir įsigyti naują telefoną arba net nebūtinai įsigyti, jūs einate į Tele 2 savitarną ir ten jau matote asmeniškai jums skirtą geriausią pasiūlymą. Per Tele 2 jūs taip pat galite, klausykite dėmį, užsisakyti automobilio draudimą. Ir dar labai, labai gera kaina. Jūs taip pat ten galite užsisakyti ir valdyti savo Go3 paskyrą. Taip pat jūs galite Tele 2 savitarnoje pakeisti savo kredito limitą ir visada gausite žinutę perspinčią, kad jau artėjate prie savo limito. Taip pat galite pildyti ir užsakyti pildyk planus, čia ypač aktualu tiems, kurie už savo vaikus ar senelius rūpinasi jų telefono išlaidomis. O taip pat jūs galite ir stebėti savo vartojimo statistiką, pavyzdžiui, kiek duomenų išnaudojate, kiek išleidote automobilio parkavimui ir panašiai. O Tele 2 savitarną rasite atsisiuntę Tele 2 programėlę per Google Play arba App Store arba tiesiog paspaudę nuorodą video aprašymę. Prieš pradedant, išsisukau blembo koją. Tai tu jo kur? Pasitempiu ir dabar, kur sako gydykis tuo, ko sirgai, ne su tais pačiais suksais, bet labai panašus principas. Bet esmė, kad aš jau dabar labai nepatogu man įkišt koją, nes štinė čia yra. Ir realiai aš dabar ant peilio ašmenų realiai vaikštau ant ukso platformą. Man yra, kad ugai labai nepatogus batai yra, nes iš šono. Aš kiek atsimenu panas iš mokyklos, tai vis laik yra ugai, kurie panešioti ir pėda nučiuožus nuo pado. Yra šitas, bet čia ir senieji, ir kai neturėdavai pinigėlių ir tuos vienus suksus tampydavai absoliučiai visą žiemą. Ir mes turėjom antrą... pasokę, kuri jai žiauri kojos smirdėjo, bet tipo šaltuoju sezonu, žinai. Nes visą laiką vaikščiodavo su uksais ir jie ateina tokie matos, kur žinai, dar per tą šlapę su druska sniega perbrenda. Ir iš tos putros, tos šlapios kojos ir visą jie šuleitose, šlapiuose uksuose. Tai man uksai yra nuo seno tokie, atrodo nuo šulės, kad nu, jie žiauri nešvarus. Smirdukai tokie. Bet dabar jie gal kokie biškesni, man tai tiesiog labai patogu, kad gali įsispirit. Bet žodžiu, aš šokau iš mašinos, man tas pakeitinė dabar tokia pasiėmės, kur kažkoks nes pusiau sunkvežimis, jinai tiesiog labai aukšta. O aš, kai mažan, man labai toli buvo šokt žemėn. Ten yra dar toks laiptelis. Hobbitų problemų. Taip, aš gal pizdu, nesinaudosiu tą laiptelį, nes ir laiko ir šokau. Ir ta koja taip išsivertė. Nu, grinai nusileidau ant tos vietos ir kažkaip griūnu už durelius tveriuos ir atrodo, kad slaumau, žinu, krentu.
Nu, dviejų aukštų, mano ūgai, jinai dviejų aukštų. Ir atrodo tikrai, kad slow motion nukritau ir kažkaip, nu ir nukritau. Ir man tos toks, gerai, greičiau, nes jis mane vedžia, aš atsakoja, na jau ten, kur man reikėjo, nu žodžiu. Tai liudesėlis, atsargiai vaikščiokit suksais. Atsargiai lipkite į didelės mašinas labai. Ir išlipkinėkite iš jų, jeigu yra kopėtėlės, naudokitės kopėčiom. Jeigu vairuojat mašiną, naudokitės kopėčiom. Ypač, jeigu esat žemė. Taip. Nu, tai tęsiant, kodėl reikia būti atsargiem, pas mus šiandien studijoje yra... Pirmas šį sezoną vyras. Pasitikime. Dėl to mes čia taip krikštoja. Į kurią kamerą mojuot man. Tavo turėtų būti šitą. Ja, labai malonu. Šiaip aš esu jau vieną kartą bandęs įsisiūlyt, kaip lapinas įlys, žinai. Taip, kaip sako Valinskas, lapinas į vištidę, žinai, džentelmeniškai užleist. Tai, bet... Nesutapom su grafikais, nes mes ir būtume... Nu, čia jūsų versija. Jūs taip sakėt. Aš nežinau, kaip buvo iš tikrųjų, žinai. Aš galvojau, kad, žinai, šitoje rinkoje nesutampa grafikai dažniausiai yra, kur... Nu, būna kartais parašo kažkas su pasiūlymu, kur pakviečia ir toks... Dabar nėra geriausias laikas, gal tada vėliau. Bet žiūrėk, tas vėliau ir vyko. Ne, iš tikrųjų, tai nebuvom tikros ar patiksimam, bet... Va. Man tai labai patinka... Research reikėjo pasidaryti. Sutapimas labai smagus, kad vat ir kažkaip pasirodymas, jau apie pasirodymą yra pranešta, vos tik į podcastą atėjai. Nėra irgi suplanuota, čia irgi nežinau, iš kur traukit šitas visokias... Daug sutapimas. Erezijos. Aš iš tikrųjų buvau K2 Comedy Club atidarime ir Evaldas turėjo savo bitą tenai ir nu tu visiškai kilinai, man žiauriai patiko. Sklando legendą, žinok, kad tavo legendos. Tai iš kurios tenai programos buvo? Čia dabar iš Svajonių jaunikio. Iš Svajonių jaunikio, bet biški ir su... Nes čia buvo šaukeisas, 15 minučių lipt, tai žinai, aš kai lipu, aš taip turiu galvoj tą vieną kitą veikiantį bitą iš programos. Taip. Ir tada lipdamas jau taip atsineši, ką gal neseniai galvoji, parifini kažką. Ir čia kaip Sadauskas sako, kad aš komikas, kuris atrodo tiesiog šneku. Taip. Bet taip ir yra, nes aš beveik nieko neužsirašęs, aš visą laiką iš atminties, žinai, kad pakapot, pajokaut. Tai, bet ten pasisekė, žinai, nu, tipo, ir pasisekė, nenoriu kuklintis, programą atidirbtą šiaip, bet yra tas, nu, čiųjų gelminę, tu irgi, žinai, su spektakliais, kai važinėjai ir, kartais nu, tipo, paeina, kartais. Nuo gyvų pasirodymų labai priklauso nuo publikos, nuo bendro vaibo, nuo tavo vaibo, tu palsėjęs, nepalsėjęs, kokiam tu mūdė, žinai, taip, labai... ar laikų užlipai, nes, pavyzdžiui, pirmas lipimas buvo good, tada į antrą renginį labai visi vėlavo ir jau buvo, kad, nu, tipo, aš turiu, laukiu lip antrą kartą per vakarą ir kėda aš beveik 12 valandą užlipau, žinai. Nu, ten labai atėjęs nuo 6 į tą ir jau, žinai, yra laus pagiri backstage'e pažvengi, išsižvengi su Hebra backstage'e ir jau reikia lipt. Nu jau, tai kada, Stonkus pabaigė kokį pirmą valandą stand-up. Jis visada taip ilgai užtruko. Jo, bet ten pabaigė. Crazy, taip, mes sėdėm backstage'e ir sakom, kažiai ir yra buvę, kad pirmą valandą. Labai ilgai užtruko. Bet antrą kartą irgi taip pat gerai publika priėmė. Ar jie jau viskas jo, good, labai gerai galim sakyti pagal pasirodymą. Bet tipo ne taip gerai, nes dar atsirado hekleris. Kažkokių buvo vyrų brigada, ar ten berods buvo santechnikai ar elektrikai ir kas ten, kur padėjo Sadauskui įsirengti, ten buvo keli susėdę vienoj vietoj. Prigėrė mums ir buvo nesutramdomi. Jo. Žiauriai, aš žinau, tas tipo, yra tas blogas heklinimas, kur ten kažką tiesiog šneki ir jie tenais pašol nakui, bet tokių labai retai būna, žinai, Lietuvoj. Erzina tas pozityv heklingas, kur tu pasirodai ir atrodo vidury pasirodymo kažkas pagalvoja iš publikos, blemba, aš irgi noriu kartu su jo pasirodyti. Ir tada, žinai, tau dometinė arba ten, ir aš ten nuo senos ten pasakau kažką, žinai, ten apie panas ar kažką, žinai, girdėjai ten tą setą. Ir tie vyrai, jie taip, aišku, maladiet. Ir po kiekvieno bajerio, ir tu pradedi užsipisti ir matos, kad publika irgi visa pabiškia atsisukinė. Čia kaip yra buvo Šilutėj pasirodžiau ir atėjo gal kokių 5 metų moteris ir nutipo jau išgėrus prieš pasirodymą ir pasirodymą po to šventę tadienį savo. Tai irgi, kiekvieną kartą aš kažką pasakau ir jinai tokią vis geresnį punchline turi už mane, žinai. Oi, čia skubu. Ir aš tada jau, žinai, biškį supyko, aš, nu, taip, bandai nusodintą heklerį ir kai tu, kai, žinai, stumi, ten visą publiką tave palaiko, nes, nu, užpisa žmonėm, jie atėjo tavęs pasiklausyti, žinai, ne baubelės kažkokios. Ir jo, pripisusios. Ir geriausia, kad, taip, aš su ja vis, žinai, vis ją užmėtydau, baigiau tą pasirodymą, visą valandą atkentėjau.
Baigęs pasirodymas, praeina jinai prie manęs nusifotkint. Gerai pavarėm, ne? Nu, smagu buvo. Davai, paskytė. Mano gimtadienis, gal gali kokį linkėjimą, kažką pasakyti. Nekuklu. Bet šiaip man asmeniškai labai visada patinka, kai komikas nu, su publika daug crowd working, tai vadinas. Ir tavo toj programai, kuri yra... Kur Sandra, mergina. Jo, jo, jo. Mergina vardu Sandra. Įrimas, žinai. Tavo toj programai, žinai, kad kuri yra YouTube dabar paskutinė. Tėvas. Tobulas tėvas. Tai nemažai yra to. Man tas pradžioje. To bendravimas. Apie Sandrą merginą, kur tu ten vardą atspėjai. Jo, ir taip toliau interaktinė, ir tas labai fainant toks. Kartais būna pasiseka, žinai, toks tas momentas. Aš šiaip nenaudoju crowdworko kaip, nu, žinai, vietoj bajerių, jo, kaip pagrindinio akto. Apšildymas toks labiau. Jo, apsišildymui ir tiesiog kartais į kai kurios bitus labai fainai įeit su crowdworku. Nes, pavyzdžiui, kažkada turėjau su šuniu, tipo, klausiau, kokį šunį turi. Ten, pavyzdžiui, publikui paklausdavai. Paklausi, kokį šunį, pasako veislę, ir biškį iš to išsidirbinėja. Ir tada, čia tau balam tėvė ir buvo. Pasakai apie šunį biškį pakraudvorkinį, tada jau eina visas bitas ir bitė vėlesniam kaip kolbeką, kur sakau, kad mano šuo grįžo iš šunų konferencijos, žinai, ir klausiu, kaip jiem ten sekėsi. Ir sako, ai, ten buvo tokie špicai užpiso, žinai. Ir, tapu, ai, ir tu visą panaudoji tą šunį. Tą veislę, kurią, žinai, užsimeti. Ir publika sėdi, žinai, publikui, oi, tu savo visą atsimeno, ką jisai klausė. Mūsų dievukas, žinai, taip faina. Bet čia labai irgi faina, kai grįžta prie to, kas buvo. Bet žodžiu, greitai aš pabaigsiu šitą dalį, kad labai rekomenduoju pažiūrėti Tobulą tėvą. YouTube yra visas nufilmuotas pasirodymas. Ir galim ir pareklamuoti tavo paskutinį kartą svajonių jaunelę. Jo, irgi beje filmuojamas, dėl to daromas, tai bus filmuojamas gruodžio 5 dieną, kaip ir jau gelminė buvo, taip pačioj didelį salį KADU komedi klube, tai paskutinį kartą galima išgirst. Šiaip faina programa, labai didžiuojasi ir dabar myžu žiauriai batą, kad neparašysiu nieko geresnio kitiem metam, o jau reikia rašyti, jau vadybininkė sako, kad jau turėjom pasileisti anksčiau naują turą, bet žodžiu. Šita data, kuri turėjo būti naujo turo pirma data, dabar yra specialo filmavimui. Aha, tai visai gerai susidengėm, žinai, susidengėm. Kur čia skubėt? Tai paskubėkit, kol biletai yra neišpirkti, gruodžio 5 dieną Vilniuje, aš manau, mes būsim su Gelmine irgi. Rokelis irgi ateit. Nu, nežinau, Rokelis tai palinksėjo iš mandagumą, jis visą laiką toks, jo, ateisiu, būsiu, bet jeigu jam dirbti nereikia, tai jis ir neina be reikia. Ne, nu, žmogus jau, manau, tiek pavargęs yra. Ja. Jis jau prisižiūrėjęs visų stand-upų, viską. Jis geriausią stand-upą padarytų man, iš mūsų visų, jeigu norėtų. Nenori, tai ir gerai. Šiaip įdomu būtų, ką Rokelis, apie ką stand-upintų, apie ką... Aš manau, apie vis šipsenytę jau jam ten kilo. Kiek jisai paspilintų iš tikrųjų, taip, pat jisai apie visus. Iš šiaip jis didesnis negu Discordas, aš manau. To, jis galėtų būti. Ateitų ramus ant scenos, atsigertų biškelau. Žvaigždės, ne, blėt, visi. Tai ką, važiuojam. Pasakysiu, aš, blėt, kokie žvaigždės, na. Gerai, pradėsim, rolas. Ir vardint, pradėsim. Pliusai, minusai. Pliusai, minusai. Bet šiaip, grįžtant prie tos pačios komedijos, nu, negalima jos nepaliesti tiesiog, ir aš tikrai ir interviu esu žiūrėjęs ir klausius, ir tos pačios, pavyzdžiui, nesiniai dragūnai, ties kaip jinai tą patį į komedį pasaulį atėjo, ir kaip jinai suprato, kas vat, yra stand-upas, kad jinai tiesiog eidavo, stebėdavo ir galiausiai išdryso, kaip ten kiti tiesiog rašosi tos baigus. Kaip Heklerė nusprendė, aš galiu geriau. stebi aplinką, vat koks tavo yra tas kūrybinis procesas, nes aš pasibėjau, kad pas kiekvieną komiką, na, jis kažkiek yra vis tiek skirtingas. Tai kaip tau kūrėsi tie baigus? Aš dar pradžiui prieš atsakydamas paminėjai Laurą, kad jin visai davo stebėdavo ir tada išdryso pati užlipt. Tai Laurai linkėjimai ir atskira padėka. Dažnai Kaune būdavo. Ir Vilniuje atvarydavo kartais pasirodymus, tai aš jos vienintelius storius, kai patagindavo, kai gerai pasirodai, patagina Laura visą laiką, tai aš jos vienintelius storius dažniausiai persirišėrindavau, nes vienintelė, kuri labai gražiai moka, žiauriai gerai nufotkindavo, žinai. Svarbu. Jo, nes kartais būna, kur patagina kažkas, ir tą storį žiūri per pasirodymą ir išbliškia. Žiauriai lievai atrodo dar pagalant tokią kampą, kur atrodo kaip valkata visiškai, žinai. Arba toks... dar uždeda, būna žmonės patagina ir uždeda kažkokių tokių kislotnų užrašų, kažkokių. Zoną, kažkokį durną. Ir taip norėtum pasišėrinti dėl plauto. Nu, taip smagu, žinai, kad žmonės pagiria. Bet va, Laura gerai atidirbdavo ant storiukų. Gal dėl to, žinai, ir išdryso po to užlipti. Visus promautina ir uždryso. Bet ne toks išbliškęs, ne patarakas, jo, bet čia kaip būna, kur nainu jau kažkur pasifilmuot, dabar auksiniam protė beje žaidžiau. O buvo kažkoks komikų specialas? Kur buvo, būna šventiniai, kai jūs buvo žaidėt
atsimenu, tai... Laukiu komiko. Tai buvom tenais ir, žinai, filmavomės, tai visur, kur dabar einu ir, žinai, vis jau pagrimuoti tenka veidą. Tai visą laiką... Mes ir čia tave galim pagrimuoti, jeigu nori. Bet, sakau, kame esmė, dažniausiai visos grimerės sako, nebūtina, nes sako, tavo veidas ant tiek sausas, kad nieks neatsispindė. Tai nereikia net grimuoti. Aš visą laiką realiai perdžiuvęs, išdžiuvęs, manęs negali įkalbinti Gabiją, kad pasitepčiau veidą kažkom. Aš turiu kažkokią OCD, nežinau, ar jum nėra, bet pasitepi veidą arba rankas ir aš toks stovi ir galvoju, gerai, dabar timeris 15 sekundžių, kada nusiplaut noriu iš karto. Nes jaučiuosi išsivėlęs visą laiką, toks atrodo, žinai, kaip katinui lipneškiam pėdų užklijuoti ir katinas visiškai immobilized, tai aš taip, man užtepi kremą ir aš negaliu judėti, stoviu kampe ir laukiu, kol nusiplausiu. Bet čia per namžino, aš esu pastebėjus, visie mėgsam būdo, kremas. Ir šiaip, nenoriu būti pydaras. Būdavo ir tas momentas, tikrai. Ir šiaip, nežinau, sausu būt faina. Aš kaip paspaudžiu kažkam ranką ir ranka, pavyzdžiui, šlape labai kažką. Pas mane visada šlape. Taip, aš šlapenka su. Sorry, čia nenori žiais, bet aš visiškai sausas žmogus, aš paspaudžiu kažkam šlapę ranką ir būna toks visą laiką. Labai nemalonu. Dabar labai būtų nemandu guaiti iš karto nusiplauti ranką. Arba ją matant, žinai, taip valyti. Mano ir dabar tokia jo šlapė. Bet man tai yra kitų minusų, aš negaliu, pavyzdžiui, iPhone'o bedekliuko nešiot, nes man slysta, man nekimba prie rankos, žinai. Bet atrodo, kaip tik turėtų būti sukibimas, kai sausa ranka. Ne, kai sausa, tai tas nupoliruotas stiklas, jo. Kaip tau smaukimo pradės? Kaip labai grubiai kitas vyras drošin, šitas visą laiką, toks atrodo, į beržinę lentą pušinę atkipusi. Gal jau kai smauko, tai užsitepa kremuką, gal jau nebe taip. Ne. Nebūtina čia atvirauti. Jie vienur sausai, visur sausai. Apie kūrybinį procesą, ne, klausi prieš smaukimo temą. Nežinau, žinai, pradžiai labai jokinga, kad kai pradedi stand-up'int, open mic'us eit, ir jeigu kažkas pakalbina ar ateini podcast'us, tai dabar, pavyzdžiui, žiūri į pradžią mokslius, komikus, atrodo, labai daug noro yra kalbėti apie tai ir labai romantizuoji, žinai. Nu, aš stengiuosi 2 valandas per dieną rašyti, žinai, kai rašau, galvoju, išinu pasivaikščiu, žinai, pakupiu minčių ar dar kažką. Dabar, pavyzdžiui, kuo daugiau pradedi dirbti, kuo atsiranda visokių kitokių dalykų, žinai, lakstyti per visur, dabar kūrybinis procesas yra labiau už kalendoriaus pusės. Tu žinai, kada turas turi prasidėti. Tiesiog deadline'as tave pušina. Jo, deadline'ai pušina, priklauso, žinai, ir kiti žmonės, žinai, honorariai atlyginimai nuo tavo, žinai, pasirodymų ir turo, pačiam, žinai, reikia pinigų. Tai yra tas momentas, kad... Seniau gal būdavo patogiau, nes tu gali ten visus metus vaikštai, bet tikslai open mic'ą, tada prisirinkė geriausių bajerių popūry ir varai, žinai. Dabar laiko nedaug yra, aš galėtum ten, pavyzdžiui, per vasarą, aš turėjau, žinai, iliuziją, oi, vasarytę pagyvensiu, leisiu savo visur pavarinėti, nuotykių paprėsiu, žinai, prisikaupsiu istorijų. Ir tada vasarą visą vis tiek pradirbiu, nes ten comedy festas buvo, visa kita, visi kiti pasirodymai, žinai, projektai. Ir baigęs vasarą ir toks, nichuja nieko, nei pagyvenau, nei spėjau užsirašyti, žinai, ir, nes... Kas ruošiasi darbui pusę metų prieki? Psichai. Psichopatai. Nu labai, tipo... Žiūrint, koks darbas gal. Žiūrint, koks darbas. Yra ten kokio spektaklio būdo, kad ir pusę metų prieš. Tai jo, spektaklį, žinai, reikia repetuoti didelę komandą, ten daug kintančių dalių, žinai. Pas mane dažnai tiesiog reikia parašyti ir atdeliverint. Steik spektaklį sudėtingiau, tipo, reikia... Čia dar pasiginti, Viskas. Nu, man atrodo, kad sunkiau biški spektaklį. Man atrodo, stand-upas iš vis yra sudėtingiausias žanras pasaulyje, kur tu esi vienas mikrofonu ir turi prajuokinti žmonės. Už nieko negali slėptis, už jokių efektų, šviesų, kostiumų, nieko. Tu tik vienas ir tavo žodis, kaip dievas. Aš atsistosiu. Bet iš kitos pusės ir, sorry, kad pertraukiu, iš kitos pusės ir lengviau, nes tu su stand-upu nuvažiuoji, tau maiką pasičekini, vieną šviesą tau padaro iš priekio, gal dar kokią kontrą iš šonų. Su garsistu pasakai check, o okay, good, pakimarini pusę valandos backstage'e užlipi, paperformini, pasiėmė savo mikrofoną, važiuoja namo į Vilnių. Jo, tu pats atsakingas už save ir nieks tau nesužiks reikalų. Taip. Bet šiaip, dar kalbant apie tavo bajerius ir kiek suprantu ir net skaičiau kažkiam tavo intervę, kad ganėtinai naudoji savo merginą kaip sužadėtinę, kaip medžiagą. Gabija. Sužadėtinė, sorry. Jinai nėra tavo sužadėtinė? Žmona. O aš nežinau, kada? Rugsėjai.
Aš vedęs vyras. Iš kur man žinot? O aš apie smaukimą apsa vyro. Bet vis tiek ir vedę po smauką. Gabija, nepyk. Gabija, nepyk. Gal net daugiau vedę po smauką vyrai. Taip staigiai pasikeičia. Žinai, jau dabar žmoną išleido, tai negaliu ilgai būti, sorry. Aš irgi stalkinau ir galvau, kad jūs dar vis dar sužadėti. Nes nebuvo jokio naujo interviu, noriu būti. Nu, va. Rašė ten Delfi, ne tai, kad rašė, skambino, žinai, klausė, ar galima. Tiesiog buvo į jaunimo linijos laivę, išgirdom, kad susituokęs, buvo, blėt, jūs taip klauso čia visur visi. Oho. Ir sako, norėtume pasidalinti, žinai, tipo, kad susituokė ir panašiai. Ai, sakau, nelabai noriu, žinai. Ir jie tada, nu, bet gal kaip noriu. Sakau, nelabai noriu, kad, žinai, apie mano žmoną rašytų, kad aš čia komikas, žinomas kažkoks biškis žmogus, žinai, tada vat, mano žmona, taip, vis tiek, nu, gaunas kaip antraplanis žmogus. Aha. Jeigu jinai nenori viešumą, tai, nu, aš ir nenoriu, žinai, jos grūsti, aš noriu, kad jinai būtų savo srities profė, žinai, atstovautų save kaip žmogų, o ne kad, žinai. Taip, kažkoks priedas. Taip, taip, taip. O ir labai teisingas požiūris, labai gražus. Ir tada man, žinai, ten žurnalistė, kur, tai mes galim jos tada neminėti, sakau, čia dar taršudiniau. Mes galime dėti tiesiog susitokę. Evaldas Jesaitis susitokė. O jos užblūrintas veidas. Taip, taip, taip. Arba toks juodas iškirptas. Kaip taip kilo? Atrodo, kad su imigrantė susitokė. Stovi žmogus užblūrintų veidą. Kodėl jo negalima rodyti exactly? Nu, bet žodžiu, kad naudoji jau dabar savo žmoną ganėtinai daug. Kas beje, man atrodo, ir dėl to man kaip moteriai ir tavo humoras yra labai... Nu, man patinka. Relatable. Jo, jo. Nu, nenorėjau naudoti šito žodžio, nes vis pyksta. Jis nėra blogas, jo, jisai... Anglicizmas. Gali tapatintis labai. Mano manimu, man tas Katleris irgi pusė savo bairių iš aistės stato ir iš santykių. Bet... Tai labiausiai ir veikia, aš kažkaip galvoju, nes daug, labai daug kas turi antras pusės. Labai svarbus gyvenimo toks, nu, taip, labai svarbu gyvenime visiems santykiai, ta prasme, labai daug nugyvenom. Realiai pusė esmės, bent jau man. Gyvenim. Ir prasme, čia nėra, žinai, kažkoks strateginis, tipo, kad, o, žinau, kad šitas veik, šitas relatable, bet čia man atrodo, kad kiekvienas, aišku, žinai, priklauso nuo komiko stiliaus, ką jisai apie ką jokauja, bet, nu, realiai, tu stand-upas, dėl ko zaibys kaip žanras, nes jis familiarus yra, iš tos pusės, kad tu atrodo, aš neki su publika ir jie tokie, o, jis irgi gyveno kaip mes ir mes čia gyvenom ir mes vieni kitus suprantam. Tai, žinai, kas gyvena labai įdomų gyvenimą, spalvinga ir ten keliauja ar šokinė parašiutų. Aišku, kad pas jos bus daugiau tokių istorijų, žinai. Aš kaip, man kažkada, žinai, buvo užmetę, kad va, Jesaitis atrado formulę, dabar, žinai, mergos tokios, o bernai tokie, tipo, visa komedija. Nu ir tobula formulė. Tobula formulė. Čia jinai atrasta 1000 metų. Jo, jo, jo. Ir šiaip sunku juokauti, nes, žinai, jau daug kas iš juokauto yra tam temam, kai jimi labai dažnai naudotas. Bet aš ir sakau, taip, po Hebrai, kai tiem komikams, sakau, tai kaip aš galiu nejuokauti apie savo antrą pusę, arba kaip mes būnam su jie, kad aš daugiau nieko neveikiu. Aš padirbu, aš grįžtu namo ir aš kimarinu namie. Nu, seniau daugiau tai būdavo. Dabar būna, kad per savaitę vieną kartą pasimatom ir kitą kartą, žinai, kai toks varysiu, žinai, kažkur pakviečia dar, žinai, po renginio ar kažko, varom kažkur ir toks sėdė. Ne, jau turiu atiduot duoklę namė, jau turiu grįžti, pabūt, žinai, padaryti. Čia nėra iš to, o, tikrai momento. Gabija čia sėdėdama pasakytų, kad čia dar pagražinta. Ir, kad taip nėra. Ne? Kad taip labai nėra. O kaip jinai pati reaguoja? Nu, aišku, aš suprantu, kad viskas yra hiperbolizuota ir nėra, kad tu tiesiog pasakoji jūsų asmeninio gyvenimo detalės ir visi, kas ateina į stand-upą, supranta, kad dažnai tai iš viso būna net netiesa arba tiesiog žiauriai hiperbolizuota. Bet o kaip jinai, ar jai patinka, kad tu iš jos, pavadinkim, juokauji, ar jai nesvarbu, ar jinai kaip tik skatina tai daryti. Ir kaip nors tyčia elgesi. Kuria istorijas? Bairį padarysim. Žiūrėk, galėsi panaudoti šitą. Kaip aš tave su keptuvė pasitikau naktį, kai grįžai. Aišku, tipo, man tai atrodo, kad kuo aš ten labiau detaliau nutrėjau ten tą bitą su mėnesiniu taurelėm ir panašiai. Nu, tipo, kas yra, nu, labai jau, tipo, nėra jokio privatumo, žinai, ir panašiai labai giliai lendama. Tiesioginio to žodžio prasme. Giliai labai lendama, kišama gal net ir po to ištraukimu išpilama, nu žodžiu. Bet jinai šiaip supportive žmogus yra. Ir kitas momentas, aš kaip pavyzdžiui, aš visą laiką po fakto pasitikrinu su ja, žinai, aš nėra, kad tikrinos premisą arba temas prieš einant, nes kiek esu bandęs, nusižudimas yra. Nesitikrini su ja, jai nepasakoji? Pradžiai jai nepasakoju, kol nepatikrinu, ar veikia, nu žinai, oi, kam bereikalo tikrint, nes visų pirma, Gabija yra architektė, rimtas žmogus, žinai, ir visa kita. Ir aš kai pasakau kokį nors premisą, komietė dažniausiai biški būna, žinai, iš absurdo, biški yra netiesos, aš pasakau ir nesėdi.
Bet čia nesąmonė, taip nebūna. Ir aš toks, bet čia pointas, žinai, pasiginči ir nusikilini savo vaibą, bet aš darau priešingai. Aš pradžiai nieko nesakau, nuvarau į kokią open mic'ą, paventinu, žinai, pajokau ir jau kažkas gaunas iš tarifo, žinai, tada grįžęs pasakau, žiūrėk, šiandien open mic'ę biškį pasakau apie to mėlesinių taurelę, ten dar kažką, žinai, kaip įmėsiu, all good. Ir jinai tokia, nu, nežinau, bet tada, kai ateina pasižiūrėti pasirodymą, tada sako, nu jo, viskas aibyžiai. Labai daug priduoda, manau, kad kaip ir visa publika reaguoja, nes labai, man atrodo, gera formulė, kad pradžiant jos nesitikrini, nes man tas ant manęs kartais tikrinasi ir aš tokia, nors sakau, jo, čia jokingo objektyviai bus žmonėm, man gal ne, nes mano, bet ir jam irgi tada numušu vaibą ir tai būna visai paskui jinai pasirodymą ir žiūri, kad nu taip, tai yra jokinga, dar susikūrė bendras vaibas, kaip papasakai, tai irgi yra labai svarbu. Ir... Jo, nes šiaip realiai tiesiog juodom balto, jeigu žinai, kaip mano mėgstamiausio komiko Bill Burr yra labai geras bajeris, sako, kai žinai, kas sako, jo premisas buvo, kad ne reiškia ne, žinai, tipo no means no. Ir jis ten perkelia, žinai, į teismo salę, kad sako, nu, nėra visi ne tokie patys. Sako, nes pana gali, žinai, sakyti, tipo, ne, arba, žinai, nudrėkdo mane, gali skaiti, žinai, ne, nu baig, nu viską. Ir sako, kai yra išrašyta teismo šitam scenografija, žinai, scenografijoje tipo parašyta, žinai, kad she said no, please no, žinai. Ir... O tai gali visiškai kitaip skambėti. Taip. Tai tas yra jo, kad su to deliveriu su visko, tai gali lievai, žinai, skambėti. Net nežinau, nu, labai jokinga, gal labiau ne kaip, kad Gabija reaguoja, bet kažkada buvo atėję Gabijos brolis vyresnis su savo žmona, žinai. Ir ten dar senesnė programa, aš nežinau, ar tobulo tėvo gal. Ai, tobulo tėvo. Kad aš ten visas bitas, kaip žinai, sakau Gabijai, žinai, sėsk ant veido ir panašiai. Visą šitą, žinai, nupasakoju, gan vaizdžiai ir panašiai. Kad ten, žinai, balto pieno puta ir panašiai. Ir aš atsimenu, kad po šito dabar jie nebeina į pasirodymus. Ar nervintis, gal palaiko, bet tai parodo. Nu, nežinau, kiek palaiko smarkiai, ten Gabijos brolis, mano biškį tikinti žmogų, žinai, tai dar kiti momentai. Tai ir tevam nerekomendavo Gabija, žinai, eit per daug tenais. Kas, nu, taip logiška, man, aš nesibaiminu, žinai, kad vyresniem žmonėm nepatiks ar ten tevam. Čia ne jiems skirta. Taip. Vis užmeta, žinai, sako, kada pakviesi, žinai, kada čia ateisi, aš toks... Niekada. Kur sakau, nu, to be fair... Neverta. Nu, taip, aš jo, nežinau, ar jūs norit ir nežinau, ar čia jūsų dalykas. Taip. Aš dar buvau sugalvojęs labai gerą iš teatralus pakišęs po tanku. Sugalvojęs gerą atmazą, žinai. Kad jeigu aš ten keikas ar kažkokias temas vartuoju, žinai, stand-up'e, man toks visą laiką pasiteisinimas buvo, kurį laiką, kad sakau, nu žiūrėk, teatro aktorius irgi vaidino, kad pavyzdžiui, žinai, žudo ir prievartauja, bet jie į gyvenime ne žudo ir neprievartauja. Taip, ir vaidina, kad narkotikus vartuoja ir yra gal kažkas ir nevartoja. Taip. Vienas kitas. Dažnai žmonės, nu va dabar, pavyzdžiui, bus kalėda, žinai, prisėsis su šeimyna, ten, Baltą mišrainę, palapnosim lietuviškai. Jo, mes, man atrodo, šiandien cituosim tėvo stand-up'ą. Malonu. Sužiūrėjom apie sugerbėjus didelis. Bet būna pas, pavyzdžiui, sako, nu tai pasakyk kokį bairį. Oi, nu, čia man baisiausia atrodo. Kad jie jau komikas, nu tai jau viskas, tai jau tu turi pralinksim. Kas aš įsivaizduoju, žiūri šiaip turėtų. Šeima visiškai ne, šeima šito nesako, bet, žinai, būna ten tėvų draugai kokie nors. Šiaip labiau būna, net kas keista mano bendram, žinai, iš kitų, pavyzdžiui, ratų ten, kur turi, žinai, bendruomenės kažkokias kitas, tai būna tokie, biški, žinai, bachuriukai, kur, nu, tai efka, davai, čia mums pastendap, žinai. Nu, bet čia dažniausiai čia labiau eina tas iš to, žinai, bernukai susitinki ir benterį turi friendly, kur viens kitą erzini ir bandai, žinai, vis tiek per dantį patraukti. Manęs tas neparina, žinai, nes gali vis laiką atšaukti, žinai, tipo, nežinau, mechanikui. Nu, tai davai, biški mašiną paremontuok ar dar kažką. Tai yra, bet yra tas nejaukus, žinai, kur, tipo, turėtum bet kurią kitą profesiją, lengviau atrodo, žinai, tipo paaiškint ir pasakyt. Ir mano seneliai labai jokingais visą gyvenimą svajojo, kad aš elektrikas būčiau. Kokia įdomi svajonė. Nu, nes ten, tipo, jisai norėjo būti elektrikas, negalėjo, mano tėvui norėjo. O kodėl negalėjo? Ar jis kažkaip elektrinį eksporus? Alergiškas elektrai, labai nosis varba prie razetę. Tik du dvami jungia, čiaudėt pradeda. O kai jau lituoja laidus, negali čiaudėt. Ne, jisai, nu, taip, žinai, kaimo vaikis užaugęs, žinai, turėjo tik 8 klases baigęs ir turėjo, žinai, dirbti padėti šeimai. Nu, taip. Tokie, iš tokios aš esu giminės. Čia, kai sako, žinai, pas vienus partizanų buvo, pas kitus ten dvarininkų ar ponų. Pas mane, kiek eina ieškoti giminė, visi Joniškio rajone ir visi žemė dirba tiesiog. Visiškai darbininkai, žinai. Tai, mylėtojai. Tai, žodžiu, norėjo, kad ir mano tėvas elektrikas būtų, tėvas nebuvo, žinai, ir visa kita. Ir aš jau čia įstojau į
aviacijos elektronika, žinai. Jo, jo, aš jau čia biškį nedirbu, žinai, inžinierio elektronikos. Mm-hmm. Ir po to, žinai... Bet kažkiek panašu į elektriko. Jo, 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 jo. Ir, žinai, senelis jau buvo toks, žinai, kaip paskiau, kad aviacijas ten kažkada sovietų armijai, žinai, lėktuvus plaudavo ir sakė, mm-hmm. vos ne, kad skraidė, žinai. Taip, ir kad tu paveldėjai gal šitą geną. Būsi kaip senelis pilotas, kur senelis valia lėktuvus, tiesiog, žinai. Nu, bet vis tiek, skamba, kad aviacija baigės, aš iš karto irgi matau, žinai, kad su piloto uniforma, pilotoja lėktuvą, mokosi ten kalbėti neaiškiai. Jo, vis laiką aš... Nieko, niekada nesupranti. Aš gelminysiu. Jūs kada nors suprantat, ką aš neka lėktuvose? Pirma frazė. Dar jeigu būna, pavyzdžiui, skrendi kokią Barceloną, ispanas pilotas kalba angliškai be šansų ten iš viso kažką suprast. Kai parskrendi jau atgal, pavyzdžiui, Vilnių, tai būna kartai supranti, bet irgi jam paskutinė, kur weather in Vilnius is quite bad, minus 10. Taip, čia klasikėlė. Bet labai faina būtų, kai lietuvis pilotas. Aš dabar skridau ir angliškai pakalbėjo visiškai, nu, neaiškiai. O lietuviškai jau labas vakaras, gerbėmiai keliai. Lietuvoje ganėtinai vėjuot. Renginių vedėjai tada lietuviškai. Jie gal kažkaip aiškiau geriau jaučiasi. Galėtų šitie lietuviški ar Baltiko lėktuvai būti. Žinot, kur yra tas boltas, kur išsikvieti, tas party boltas. Tai kur važiuoji, su disko, su disko bolu, kur duoda net mikrofoną, gali pakaraokinti, duoda padainą. Aš niekada padainą. Nesu tokio išsikvietus. Yra ten, ar ten vienas čiūvas važinėjo, ar pora tokių buvo, kur nėra, kad atskirai gali išsikvieti. Ai, bet tiesiog kartais pasiseka, jeigu gimiai po laimingą žvaigždę. Tai galėtų būti su lėktuvais, taip, jeigu su lėktuvais skrendi atgal, įsijungia, žinai, disko bolas viduje. Taip, ir lietuviškos sutartinės pradeda eiti kažkur. Bet dėl tos aviacijos, aš man atrodo šiandien rašau, gal, bliomus aviacija baigė. Aš tokia, žinau. Aš taip, seksi, seksi. Jūs labai sužavėjo šitas faktas. Mm. Mes tokios pilotai turi šabloninės moteris, kur pamato žiūrėkit, pilotą jo, iš karto. Aš jums turiu klausimą, žiūrėkit. Aš neseniai, mes vaikščiojom per savo medaus savaitę, nes ant medaus mėnesio neužteko pinigų. O kur? Napoli, Kapris, Iskija. Amalfi net nebevarėm, nes pabuvom Kapri. Po Kapri nebebuvo šalbos. Po Kaprio, po Iskijos, ne, pabuvom, pamatėm, kad norim to tokio labiau, žinai, rokur. Napoli eini. Apie rolį po 2 PM, visi nusilakė, nusigėrė, rūko, kur pakliūna, žinai, ryte susišluoja visas šiukšlės į vieną didelį konteinerį ir vėl balius iš naujo, žinai. Aš irgi buvau nepersoniausia Neapolį, man tas ro Italija, va čia ta tikrai Italija. Man tai amazing. Prisigeria apie rolį ir tada tą pizzą fritūrintai šalėjus ištraukė. Taip, kaip čia burekas, tik pizza, kas gali būti geriau, žinai. Bareisa Mišelė pizzas pavalgyta. Į tą ne, aš buvau buvau kitame, kur yra Semi, kur irgi Bilas Klintonas valgės pizzą. Jis yra prikolasi, va čia kas į Neapolį gal varys, nes aš tikrai aš du kartus būsiu ir aš vėl varyčiau, nes man žiauri faina. Tai yra baras priešai San Mišel, tu užeini ten ir jie užsisakai pizzą ir nelaukia eilės, o jie atneša į San Mišel. Taip, nice. Tiesiog atneša į barą? Tiesiog ten yra kita kavinė, ten tiesiog baras tiksliau yra, bet jie pizzas tiekia iš ten. Tai aš matau tą ilgiausią eilę, kur aš būčiau laukus valandą, aš gaunu jau pizzą po 5 minučių. Labai geras. Ten tiesiog pagūglinkit, nu, tipo hintas, kaip ten gautą pizzą. Tai va. Pragrįžkite. Jo, medučio. Mes vaikščiojom ten tą savaitėlę, šiaip šnekėjom N temų ir vieną labai įdomi, žinai, kur pavyzdžiui, nu, galit jūs kaip panos pasakyta, ne, kad uniformuoti vyrai yra seksi, ne? Nu, yra. Dėl ko, pavyzdžiui, jums seksi uniformuoti vyrai? Versiją. Nu, tai dėl ko? Dėl autoriteto prieš kitus vyrus? Ar mes, to, žiūrėk, yra atrodo? Visa tokia teorija mano galvoje. Mes augintos buvom ant pasakų, kur visada išgelbėja tave princas. Kažkoks vyras išgelbėja. Ar tu ten skurdė gyveni, su baise pamatė tave lupa nuodyje su oboliais, su nuodingom verbsėm. Labai šiaip lietuviškai skamba pasaka šita, nors ne lietuvi, bet labai lietuviškai. Bet čia net aš sujungiau keletą pasakų vieną. Bet nu visada yra tas naratyvas, kad tave kažkas išgelbės. O dažniausiai uniformuoti vyrai dirba gelbėjimo srityje. Jie policininkai, gaisrininkai, ten nežinau, kokie nors dar apsauginiai galų gale aro pareigūnai, man labai atrodo irgi hot. Ir, nu, pilotai tavęs kaip ir negelbė, bet jie tiesiog atsakingi už tavo gyvybę. Taip, plus Chip and Dale labai prisidėjo šitą požiūrį. Chip and Dale, jo, labai ištuomino. Galų gale, tai jie tiesioginė prasme tavo gyvybę gelbsi. Jo, gydytojama aš irgi turiu sveiknybę. Aš vakar, beje, vakarienevau su Diana, tokia savo draugė, ir jinai papasako man savo senelių istoriją, nes aš labai mėgstu klausinėti apie giminaičius žmonių. Jo.
Gelminė, tu pavim mūsų kelionės. Aisė, sakau, nu, tu papasakoji apie savo tetą. Aš labai mėgstu klausytis apie tiesiog giminių medžius. Ir jis papasakoja, kad jos senelis už močiutę buvo 3 metų vyresnis ir jis išgelbėjo gyvybę. Kai buvo 2 metų, jis buvo išvežtas į ligoninę, jam buvo PEM, jis buvo gydytas ir jis ją išgelbėjo. Ir po to jis susilaukė 4 dukrų. Ir jis mirė, kai jam sukako 100 metų, buvo pakankamai garsus gydytas. Jo. Geras, kokia istorija. Nu. Norėjau dar pajokaudamas sakyti, kad ilgai santuoka netruko, bet truko PEM metų. Normaliai. Dėl to jo gyvenimas ir prailgėjo. No. Jėzus, tai jai 7 buvo. Bliat, normaliai. O jam 100? Gerai, 100, nu, blokai, visai. Taip labai solidžiai. Jo. Taip, ir sakė, operacijas darydavo iki 9 kažkelių. Aš žodžiu, man taip gražu buvo. Iki 9 kažkelių. Bet tik jau labai lėtos operacijos būdavo. Ir labai tokios labai nereikšmingos, tiesiog apgama pašalinti. Apgama pašalinti, bet labai lėtai jau darydavo. Kur jeigu biški ir nepataikė, nieko tokio, truputį daugiau. Ir jau biški daktaras, jau biški šlapimų dvokio, biški pasisijoja, žinai, toks, kur, nu kaip seniuk. Seno žmogus kvapas, bet vis tiek nieko ten neužuodi. Kaip mano senelis su 2 tais klausos aparatais, kur fonuoja pastovi. Vienas su kitu pradeda cypti, eini prasnelis. Tai irgi neoperuoja. Norėčiau pažventi ir savo senelį, bet visi mirė. Mano vienas miręs, 2 močiutės gyvos ir dar vienas senelis. Tai tu turtingas senelis. Tu lucky guy, visiškai. Viena pusė labai jauna, tai senelis irgi dar būtų galėjęs gyventi, bet ten biški liūdnesnė istorija, žinai. Kaime tiesiog iškrito iš didelės lovos, kaip tu iš mašinos didelės. Tai tiesiog iš didelės lovos iškrito, buvo kojas susilaužęs ir užspringo vėmalais. O, tu... Nu, va tokia. Bet žinot dėl ko? Kodėl? Nes jį girdydavo, kol jis bandė gydytis koją ir jo nepatikrino ir neprižiūrėjo. Jo sugyventinė alkoholikė ruskė. Katė, Katiuša. Katiuša kalta. Jo, tai grinai rusiškas požiūris šiaip į gyvybę, nes jinai atsikėlė vidurį nakties iš garso, pamatė, kad senelis guli ant pilvo, nukritęs ant tiesiog užklojo su kaldrai, sako, kad nesušalt. Nu, ryte jau buvo sušalęs, jau buvo pozna. Žodžiu, braukiam liūdėsi, keičiam į džiugėsi. Varom jo į uniformuotus. Žiūrėkit, nu tai gerai, čia yra gelminės, viena teorija, kad gelbsti gyvybės, ne, kaip princas. Kokia Agnės teorija? Kokia tavo teorija, dėl ko, pavyzdžiui, uniformuoti vyrai tau seksualų? Nu, man yra tas galios dalykas dar. Galios, ne? Autoritetas. Atrodo, kad, bet kad galios, kad jie atrodo šiaip stiprus vyrai, ar dėl to, kad jie atrodo prieš mus kitus civilius be uniformų, prieš mus stipresi? Ar kad gali tau nurodinėti, ką daryti, kaip pareigūnas. Ne, šiaip gal turbūt pirmas variantas, nu tiesiog, kad turi valdžios galios ir man tas patinka. Nu tai autoritetas. Autoritetas. Smagu yra matyti autoritetingą vyrą, kuriam kažko... Man jo tada irgi pasistiepti, pasistengti turbūt. Okay. Irgi. Kokią Gabiją iškėlė versiją? Gabija sakė panašiai, kad dėl autoriteto, bet ir dėl to, kad dažniausiai būna, nu, tipo, žinai, susitvarkė, smart, kaip pasakyti, nu, tvarkingi, faini vyrai, bet irgi dėl to, kad, nu, jie, vat, tikliai nebeatsimenu, kaip jinai vardino, bet žodžiu, žiūrėkit, aš jums padarau terlistą, ne? Kaip nuostabu, mes irgi darysim paskui kitą terlistą. Tai žiūrėkit, jūs tada, jeigu, žinai, turit skirtingus kriterijus ar kažką, tai yra uniformuoti vyrai, ne? Kaip minėjom, gydytojai, paimkim, gydytojai, pilotai, gaisrininkai. Policininkai? Tiksliau ne gaisrininkai, o ugniagesiai. Policininkai. Jo, tai gal pareigūnai tada irgi ne policininkai? Taip. Tai gal angelai sargai? Gal angelai sargai. ir karininkai, sakykim. Taip. Karininkai, nežinau, išsirinkit, nes žinai, karininkų uniformų yra. Yra paradinės uniformos. Taip. Aš jau paradinės, nes man tos haki nelabai. Aš pro langais matau kiekvieną sekmadienį prie prezidentūros gyvenu, atsidarau langelio. O eina vyrukai. Aišku, ir paradinės skiriasi priklausomai. Pėstininkas, pilotas ar jūreivis, žinai? Man jūreivį patinka. Patinka. Ok, nes Gabija sakė jūreivį iš karininkų mažiausiai. Man, tai nesusipeštume su jie. Aš imu pilotą. Pilotą, ne? Taip, pilotą. Man iškart... Pilotą kariai. Pilotą kokį, tipo, ar jisai su ta, žinai, su bomberiu odiniu, su atlapu ir... Oi, atsiprašau, aš keičiu į pilotą. Amerikas. Va. Jau pareina Niagara Falls. Tai va. Mes Agnė, abidvi turim, aš turiu parodyti. Bombė, kožas, ne? Aš žiūrėk, kaip maverikai mes esam. Jo. Mes abi nusipirkom šitos. Bet žiūrėk, vienuotas turim, nes jaučiam potraukį pilotam. Taip, bet man tinka ir su bomberiais, man tinka ir kiti. Aš iškart atsimenu Catch Me If You Can, vienas mano maksimiausių filmų. Taip. Su Leonardo DiCaprio, kuris eina ir tam pa... Susirinkę stardesių komandą. Taip, stardesių komandą susirinkę. Nes pavyzdžiui, aš kai baigęs aviacijos studijas, ten tarp pilotų visokių ir panašiai, aš Gabijai bandžiau rodyti, kad sakau, man iš visų uniformuotų vyrų, jeigu, žinai, reikėtų rinktis su kuo leitint ar su kuo leist vakarą, sakau, man pilotai iš esmės mažiausiai atrodo turėtų būti seksualus ir kažkam įdomus, va tie, žinai, komercinių oro linijų, nu ne kariniai pilotai.
pilotai, žinai, tai. Naikintuvo pilotai. Nes man jie, bent, nu, nes aš labiau insaido žinau, tai man jie labiau jau. Kaip trolibuso vairuotojai, žinai. Jie su, nes jie nebūna su tai švarkais daug, jie tik perina per šitą, atsisėda ir tada būna su marškiniais baltais trumpom rankovėm. Jie grinai vairuotojai yra. Turnofinai labai dabar jo, va, fantazijos. Matai. Tai, bet sakykime gerai, įsivaizduokim, žinai, lėktuvo kapitono su švarku, su visko. Tai sudėkite ir listą, kas yra, pavyzdžiui, žinai, vat, nu, nuo viršaus iki apačios, kas patraukliausias viršui, mažiausiai patrauklus apačioj. Tai, tai palauk, kokie pasirinkimai dar kada, ugniagesiai? Karininkas, sakykit, kai nu, kariuomenė, sakykim, nesvarbu, nu, tipo, pasirinkit savo, ką jūs norit, kokia, žinai, koks tiksliai karininkas. Turiu, man tik... Bredas Pitas dabar iš karto. Ja, ja. nu, aš žinai, gal pilotą, aš dedu į pirmą vietą, tą... Bomberinį. Bomberinį su kailiuku. Su... Bet ne Tomo Krūzą. Kodėl, man tai irgi hot savo laiku. Savo laiku, jo, po to biškį kaip šiaip į senatvę, kaip aš vat su šukosinam, tai biškį į tokį atrodo pasidavusią lesbietę. Tu panašėja, žinai, man tas dantis per vidurį kažkaip labai not hot. Tai šypsa, žinai, kad jis turi vienas. Nu, jo, jo vienas dantis. Pats, o je, ne, ten jo tiesiog... Nu, centas, jo tas tikėjimas man... Jo, dar kad centologija labai kryžiai. Kad jis tas savo žmonas taip. Atrodo, kad kankino su savo to tikėjimu. Kaip melim barzis manis koks, žinai, iš jų laikų. Bet jo, atmetu šitą, man aš pilotas. Į S dedu... Nes aš noriu su juo skristi dausas. Tai jie vien pilotas, ne? Gerai. Išskrist su juo. Išskrist su juo, davai. Žiūrėkite, tada einam į A tierą. Kas A tierą? Turim dar ugniagesius, turim policininkus, karininkus, išsirinkit, sakau, ką norit. Nu, žinai, kokia ten, ar su pilno, su lemenė, su šalmai, su broniku, bet tu karininkas nėra, kad jau išnaudojam pilotą, tą karinį pilotą, nu, karininko kategorijos. Gerai, darom tada, jeigu imat karininkus pilotus, taip. Tai sakykim, tada išnaudojat jo estierę, tada lieka mums dar komerciniai pilotai su savo švarkeliais, melinais ar juodais, lieka gydytojai, policininkai. Antra gydytoja, gydytoja. Tikrai tai. Rimtai? A, kokia nors chirurga. Rimtai? Jo. Tikrai ne ugniagesys? Žiūrėk, mano ugniagesys labai hot yra, aš irgi, nu... Kaip čia išsirinkti? Kur išeina pajuodęs biškis su smalkė man veidą, nusiema švarką, ten petnešas. Pa, bet mūsų Londone pasirodymo tie ugnegesiai. Mes varėm į tą Magic Mike'ą praeitais metais, aisės gimtadienę švest. Pamenu, pamenu. Geriau... Ko čia kojas? Geriau nei dėrėtų. Labai ilgai pamenėjau. Paminėjau. Kas ryto ir kas man. O jis čia kaip glaučia, glaučia. Aš tiesiog pakeičiau sėdėjimą. Tokias į patroginą, viskas gerai. Gerai. Nu, bet gerai, vis dėlto gal gydytojui skiriu antrą vietą, nu, kad man... jis labiau gal išgelbėti mane galėtų skirti. Ne, ne, bet čia visiškai dėl brutaliai, dėl seksualumo. Bet man tai išrikuoja dabar prieš tave vyrų, žinai, ir taip vat... Man tai tiesiog susijęs su seksualumu, kad mane gali išgelbėti. Kad ant operacinio stalo. Nu ką, nu tai čia gali... šiek... sakė ro, įsivaizduoti. Šiek tiek iškrypęs ir toks su skalpeliais truputėlį. Bet gali būti ir ne taip seksualiai, gali būti tiesiog, žinai, ginekologas. Nu vis... Aš, pavyzdžiui, nežinau, kaip man turėtų būti nejauku su visa pagarba vyram, ginekologam, bet nu, man būtų itin nejauku, jeigu tai būtų jaunas, žavus ginekologas. O tai ateini su chlamidijom. Išsiskėskite ir toks, nu, baigi. Yeah. Ne, žinai. Yeah. Visiškai pilnai suprantu. Tai A, tie yra gydytojai. Nu jo. Aš dabar pagalvau iš tikrųjų apie tos negražius gydytojus. Va, va, va. Įvertinkit, kad, sakykim, ne visur Bredo Pito veidą įdėkit į kostiumą, žinai. Taip. Į aprangą, uniformą, bet tipo overall. Mieste pamačius, žinai, nu, tipo, praeinant. Žinai, gydytoja tik gydytoja ligoninė, ne visada net atpažinsi, iš tikrųjų. Jisai yra civilio gyvenime. Aišku, gaisrininkas irgi su šalmu ir suodžiais nevaikšta. Jo. Man labai seks, nes jie labai tokia smart yra, nu, tipo. Jo, jie, kad 10 metų mokėsi, jau... Anatomija tavo. Jau negali būti durnas, jo. Taip, kad 10 metų. Gerai, imam. Aš visai gydytojai. Atėrė gydytojai, gerai. Dar turim ugnegesius, policininkus, ką dar sakėm, dar komercinių pilotus, kapitonus. Tonus ir... Galim dėti ir tą paprastą į kareivuką. Nu. Paprastą į kareivuką dar galima dėti. Šauktinė, ne? Šauktinė. Aš turbūt dabar jau dėl visų... Aš gaisrininką dedu į B. Taip, toliau aš policininką jau imu. Tai tau policininkas B, tau gai... Man gaisrininkas. Ugniegesys. Ugniegesys, atsiprašau. Tada C. Aš taip reitinguoju C, komercinių skrydžių pilotas, D, nu, šauktinis. Tai E, policininkas.
Ai, policininką praleidau. Nu. Ne, tada šitas C policininkas, D komercinis pilotas ir jau ten gale šauktinis. Jo, jo, šauktiniam, žinai, blogai. Nu, tipo. Ir šiaip, žinai, šauktininkai įsivaizduojam, jie tokius mažiukus biškis įsivaizduojam. Padribusios tos uniformos biškis ir jie, kur, žinai, šviežiai nuskusti, per tą plikę neįdegus, sausis raudonus. Aš jau prieš milfek jaušiaus, nu tiesiog šauktinis. Jo, bet irgi gal yra patrauklumo tam, žinai. Oi, man ne. O man ne. Dominuot jauną kareivuką. O man ne. Ne? Man irgi. Ne. Kol kas, aš, man atrodo, kad tam tikro amžiaus moteris gal persirito jau į tą kategoriją, kai jaunesnis vyras domina. Jo. Jo. Kiek tu metų? Beje? Jo, mes man žinom, aš spėjau 27. Ne, aš taip plius minus žinau, nes aš žiūrėjau, žiūrėjau, kiek tu buvo metų, kai buvo išleistas tavo tūkstantmečio vaikas ir kažkaip apskaičiavau, kad jo, tau turėtų būti apie 28. Man 26 ir 27 bus po naujak. Aš 98 vaikas. Taip, prastai. 98 vaikas. Taip. Taip, taip. Dar jam, tai dar tiktum, atsiprašau, kapė. Bet jau tie šauktiniai, kur duom vieną, nu niekai. Ne, ne. Šiaip mes buvom dabar filmavom su Kiemo draugais šitam batalione su karininkais epizodą. Nes tai artėja kariuomenės diena, 23 lapkričio. Ir labai, labai aiškiai, kai jie, pavyzdžiui, yra su panašiom uniformom, bet jie kai būna vienam kieme ir panašiai rykiuotės ir jie vaikšto vieni tarpusavį, tai labai jau matai, kas yra bent jau vyrai eilinis arba grandinis, kas yra ilgiau pabuvęs. Ir kas jau, žinai, yra atsakingesnis ir ne pirmi metai, ir šauktiniai visiškai išsiskiria, ta prasme, jie gerinai ir atrodo, kaip pirmo kursiai fuksija, tie labai matosi, nes iš to stoto, žinai, kai reikia šauktiniam rikiuoti, jie rikiuoja, bet kai jos paleidžia laisvai, jie tokie vis tiek biški, žinai, kaip nuo kompo nulipę eina tokie. Tai va, taip. O tie, kuri labai rimtai priema, kuriuom jau vyrai visą laiką, jie jau įpratė tą tiesią nugarą, žinai. Nu taip, ir jau yra tas, jau žinai, kad jie tikrai jau tvarkos išmokyti, disciplina galva moka. Ir žiauriai, pavyzdžiui, man tai aš jokam dažnai prie tų kareivių sakau, šiaip kai žinai jos ar per toli žiūri, nu tipo, žinai, vertini, kad jis vyras, aš vyras, viskas tvarkoj, bet aš kai atsistoju su, žinai, civilio rūbais arba džemperiu, žinai, šalia uniformuoto karininko, kuris dar šiaip bajavesnis, stoju prie jo ir toks, kur, ne, gerai, nesu aš toks vyras, kaip save laikau. Ir žinai, kai šiaip pats anas varinėji tokį savo vyriškumą priemi savo, kad ir susipyzdinčia galėtum, jeigu ką, žinai, kad tipo visai naglas esi, naglus nukiu, bet kai atsistoju prie rimto, tipo fizinio pacano toks, kur gerai, tai aš pabūsiu biškį, paimsiu tą durnelio rolę, pajuokinsiu čia, žinai. Trečio broliui. Ja, ja. Jono rolė. Tai komikas, manau, seksualume mažiausiai tarp uniformuotų. Oi, ne, visi esat girdėję galbūt tą frazę. You laugh, and then bam, you naked. Ja. Man šitas. Mes esam tie, žinai, gyvatės, gyvatukai, kur užkalba dantį. Tai Merlin Monroe net frazė yra prajuokink ją ir aiškiai padarys tas viską. Ne, man tai šiaip juokas yra labai svarbu. Labai. Santykiu. Aš daugam, su žmogum negalėčiau juoktis, nu aš negalėčiau būti. Tiesiog. Man juokas yra main thing. Nu, same, aš irgi. Jeigu man būtų kažkoks žmogus, kuris nekerta komedijos arba visiškai kardinaliai nejuokingas, nu nusišaudžiu. Ne, nu ir šiaip, jeigu nesutampa humoro jausmas, nu kur, pavyzdžiui, tavo labai juodas, o tavo antros pusės labai toks vanila, jeigu šiaip visą laiką užsišikai įsižeidžia. Taip, taip. Tai aš, pavyzdžiui, savo žmonelę dabar jau kaip vadinu ir pratinos vadint, tai aš tai vis ją papušinu, žinai, nu tipo, nes faktas, kad aš kai dar kai komedijų sukuos, man pačiam, pavyzdžiui, kas mane juokina asmeniškai, tolerancija, žinai, didėja, čia kaip su aštriais pipirais, ar žinai, su narkotikais, nu tipo, vis turi didin dozę ir kažką įdomesnio, žinai, pasimt. Tai aš, žinai, namie iš tokių bairių, kur aš sakau, nebežvengiu, nu, tipo. Taip. Nes plus, žinai, toks darbinis gaunas. Namie aš ten leidžiu savo pasileist, žinai, daugiau žodžių pamėtit, įžeidžiančių labiau, žinai, ir tas, aš žinau, kur ribos yra ir visą laiką peržengi, žinai. Stumi. Namie yra tai, kad truputėlį stumi, bet namie jau tiesiog keurai su mašina parvažiuoju per tas ribas, žinai. Ir, nu, tipo, Gabiai natūraliai, nu, jai biški šokas būna, žinai, nu, nes nieks, joks normalus žmogus nekalba, taip, žinai, niekur, nu, ir aš irgi viešumai taip nekalba. Nu, ir jinai turbūt savo kasdieniam gyvenime, apart jūsų šeimyninio gyvenimo, nu, neleidžia tarp tokių žmonių, kur tu nuolatos plėdi tą savo tolerancijos ribas. Taip, taip, taip. Tai, žinai, vis būna tas, kad biški gaunu kartais, žinai, ugnių, kad, nu, ką tu čia plečneki, žinai. Neskaudink manęs, o nėra buvę, kad, pavyzdžiui. Bet svarbiausia, dažniausiai ne ją, žinai, aš kartais, pavyzdžiui, specialiai, žinai, žiūrėdamas, nu, pavyzdžiui, žiūri, žinai, čia nestumėm toksinį protą ir man vis jokingai yra, žinau, kad, pavyzdžiui, nu, Valius yra toks žmogus, kuris, nu, jau amžiui, žinai, ir kai kurių ir iš savo tėvų žinau, kad, nu,
pagal tai, kaip mes dabar gyvenam, žinai, kas liečia ten seksizmą ar kažką, nu, tu nebeišmokysi, nu, nebeimanoma išmokyti, nebeišmokysi. Ir nereikia, žinai, bandyti žiūrėdama, kaip kartais jis tokiu užmeta. Jo, ir Gabija irgi, žinai, ją pykdo, o man yra, tipo, nu, aš žinau, kad jis nesikeis, bet jis nėra, žinai, kad iš, nežinau, labai išpykto. Jo. Ir žinau, kad, nu, tipo, ypač, žinai, yra biški daug pasiekęs vyras, sunku jau jį išmokyti kažko, nes jisai labiau turi savo pamatą. Jau čia tikrai ne tas link medį, kol jaunas, nes jį savo karjerą pastatė, turbūt, nu, būdamas toks, koks buvo. Taip, taip, nes ir aplinka tokia taip, buvo. Taip, ir tuo laiku buvo visiškai normalu toks seksistiškumo lygis. Kai kažkas, žinai, kažką bando iš interneto cancelin, žinai, vat kažką iš teliko ir panašiai, man slaiko toks būna, kur tai jūs į savo tėvus pasižiūrėkit, pamėginkit juos nukencelint ir pamėginkit juos pakeist, pavyzdžiui, kiek aš ten su tėvu bazarinės ar kažką. Nu, neįmanoma, ten jau viskas yra, žinai, nu, yra kaip yra, galima sušvelninti kažkiek, adekvatumą paprašyti, bet, nu, tipo, nebeištrauksi nieko. Tai vis būna jokinga, žinai, kur Gabija, žinai, žiūri, žinai, žinai, nervuojasi ten Valinsko to, kuris leis klapiai vištidę. O aš tai prie teliko sėdžiu, aš matau, kad jie dar režina, aš specialiai, žinai, dar pats pasikuriu, kur, žinai, sakau, vat ir gerai, jo, aišku, žinai, sakau, Bobom savo vietą. Sakau, jo, vat Boba eina namo, sakau, jau suprato, kad vyrus, tai gal parotingus palieka finalę kapotis. Žinai, aš pušinu toliau, žinai, Gabija, kartais būna perpušinį limitą, žinai. Kiek dažnai, pavyzdžiui, tau būna, nustek, tipo, mantelis namie žvengia, jokauja. Taip. Yra buvę pykčių, pavyzdžiui, kad tu, žinai, įsižydė ar kažką, nu, tipo, biškiai perspaudžia ir jisai, bet tik aš prikolinu. Yra, bet aš gal labiau irgi, aš tokia už moterų teisės ir visą laiką, nu, man tas kažkaip mėgsta, jis galvoja, kad mano, pavyzdžiui, labai yra žemas skausmo slengstis, tos tolerancija labai maža. Ir, nu, jis nėra, kad labai 100% mane ten užjaustų, pavyzdžiui, kai aš ten merdėjau ten dėl menkių skausmų ir panašiai. Ir man tada toks noris, kad jūs vyrai, aš jums visiems uždėčiau tą aparatą, kuris imituoja tuos skausmus, pažiūrėčiau, ką tu tada darytum. Nes tai yra tas, kad 37 temperatūra jau po vakarėlio biškis zvimtelio ausyti, jau jisai pas 16 daktarų skirti. Magnetinį rezonansą. Jau jis kulasi magnetą. Tiesiog seniai. Hipochondrikas dar plus yra. Aš irgi hipochondrikė, aš suprantu. Čia... Aš turiu labai tą už moterų teisės. Ir aš matau irgi, jis panašiai turbūt kaip ir tu daro, kur dar užmeta, kad dar... Jo, nes suspratai, komiko yra biški irgi ta esybė, kur tu, jeigu matai, kad žmogų kažkas biški trigerina, tu toks... Gerai. Taip. Aš irgi užaugau tokioje šeimoje, kur visi tiesiog non-stopu viens kitą bando suerzinti. Mano tėvas toks buvo, žinai. Nu, buvo, yra. Nemiręs dar. Aš irgi taip su... Nemiręs ir nepasikeitęs. Sigis going strong, ta prasme. Metai iš metų daro tą, ką reikia jam daryti. Tai mes užaugę ant to tokio pastovų, žinai. Prie tos šeimoje dažniausiai labai dažnai kildavo pykčiai, nes vis laiką būdavo. Dažnai kur toks pradėti draugiškai, tada ats, ne. Žydė kažkam blogai, žinai. O jo, visą laiką. Dabar važiuosiu savaitgalį pas šeimai namus, aš jau žinau, kad bent vienas jau ant šeštainį po pietų pareis didžiulis pyktis, vakare nusiraminsim prie teliko atsisėdę, žinai. Dažnai, kur grįžti pas šeimą, kur būna žiauriai karšta kažkodėl, namai nevedinami, visi suvažiavę rėkia, overstimuliuota sėdi hat ir galvoju, blet, kaip aš Vilniuje gerai turiu iš tikrųjų. Arba kur, pavyzdžiui, koks nors telikas paleistas su garsu. Kažkas ginčiasi savo, trys topikai vienu metu. Jo, apšvietimas negražus. Čia man, pavyzdžiui, yra labai... Aš suprantu, kad čia nenormalu. Aš turbūt per jautrį esu tam šviesų projekto išdėstymu, bet man tiesiog, kai yra bendra šviesa namuose, dar jeigu šalta, aš tiesiog negaliu egzistuoti. Aš iškart, kur ateinu, aš visur torčerus, kiek jų yra stalinės lempas, sujungiu tą bendrą išjungiu. Yra dabar jis skirsto, yra tipo big light people ir yra small light people, žinai, kad... Small light. Aš irgi gal labiau link small lights, man gali ir būti ir man kartais, žinai, žiūrint, ką darai. Ne, nu, aš kai namie kažką tvarkaus ar darau ir man nėra normalios ryškios šviesos. Tai aišku, nesam. Tai žiauri biesna, žinai, arba paprasčiausia barzdą reikia nusiskusti ir yra veidrodis vonioj ir šviesa už nugaros. Ir, nu, tipo, taip, ne, tai aš irgi make-upo prie toršero nesidarau. Būtų nekoks rezultatas. Bet man irgi būna krypi, kai žmonės tiesiog savo namie įpisa tą maksiminę apšvietimą grinai. Ir tu sėdi kaip prie, į salį priekybą, žinai, tipo viskas balto prie fluorescencinių lampų ir dar visi veikia triukšmo daug, tai atrodo, kad
snepinsiu. Geras, toks overstimuliuotas. Sėdžiu ir galvoju, kad man šviesa neveikia visai. Rimtai? Ne, ne, bet aš turiu kitokių užsidį. Pavyzdžiui, jei kažkas nelygiai yra mane bėsina. Aš turiu kad grįvas paveikslas. Nu, ar jo, kažkas... arba žaliuzės. Nu, pataisyti reikia visada, mane nervuoja. Aš turiu, pavyzdžiui, vieną dalyką, aš su pedantė mama visai užaugęs esu. Tai man kažkas, jeigu, žinai, pavyzdžiui, čia ant sofos dabar čipsiukus valgytų, arba jeigu, kai lovai valgo žmonės, aš vaikščia negaliu. O, kaip nesutartame, aš valgiu gyventi, tiesiog galėčiau gyventi lovai. Man, pavyzdžiui, nu, mano draugelis, kolega, žinai, Kislekas, kur sako, nu, tai aš atsikeliu, žinai, pasidarau valgyt, nuvarau į lovą, pavalgau, pasiemu kompą, padirbu, žinai, ir aš toks, nu, neįmanoma, man lova yra ryte atsikėlė iš lovos, viskas, kitą kartą grįši į lovą, kai įsimiegoti. Nėra daugiau, kad lovai padirbsiu, lovai pavalgysiu. Bet ar tau dėl to, kad švara rūpi, ar tu tiesiog nuo minties, kad ant trupinio miegosi? Jo, ir ant trupinio, ir toks nesinori prigulėti lovas iki vakaro. A, labai malonu po darbų, po dušiuką atsigulti lovą ir toks, o, kai nusipelnės. Jo, jo, jo. Lova rewardas turi būti. Man tai safe spotas lova dažnai būna. Tiesiog aš ten pati saugiausia jaučiuos po savo anklodytę, tiesiog aš pati saugiausia jaučiuos ir kartais išleidžiu, vat pašlovas padirb, pavalgyt, aišku, visada apsitrūpinu. Bet jo, jo, aš lovas visai žmogus. Nu, aš sofutę taip pat turiu, vat kartais, kaip žinai, vidurdienį pakris biškiant sofutės, tas toks, žinai, jo, tada netyčia pavalgęs užmiegiant sofutės, atsikeli, reikia varyt kažkur visiškai šlapių maišų, trečias, atrodo zvimbė, ausysio. Su atspaudais, tais pagavimės atveido. Čia aš aną savaitę tokį poguliuką padariu, atsikeliu, tie, kokia savaitės net diena galvo yra, nes toks, nu, kur labai labai stiprus ir geras. Tokiu būdu atsikeli 28 metais, what the fuck. Trečią kadenciją gali. Ui, konservatoriai vėl valdžioj. Valio. Pasisekė, ne. Pasisekė. Žodžiu, kadangi čia tiek apie, taip sutapo apie tos terlistus, aš irgi buvau sugalvojus, kad labai noriu padaryti terlistą, net knygutę. Knygutę padariau ir net nusibraižiau ranką. Bet kiek žinau, tu kaip toks inžinierius tau turbūt nepatiks, nes ne visiškai lygiai. Tai net nerodė. Ne, pas mane, ne, pas mus pas elektronikus nebuvo lygaus braižymo. Liniuočių pamokos nebuvo. Nu, žodžiu, aš pagalvojau, kad būtų labai smagu sureitinguoti Lietuvos komikus pagal naudingumą, kokie, kaip jiems sektųsi išgyventi negyvenamoj saloj. Ir ką iš viso, pavyzdžiui, tu imtum su savim, jeigu galėtum, nu, tarkim, vieną pasirinkti, kas būtų tavo aukščiausiai kategorijai ir trumpai galėsim šiek tiek aptarti, kodėl, kokie būtų jų pliusai ir minusai. Bet tai padarysim po pertraukėlės, nes aš labai norsysiu. Tai labai smagu pranešti, kad pas mūsų draugus Eurovaistinė internete jau prasidėjo juodasis mėno ir šiuo metu yra taikoma net virš 100 atrinktų prekių 50% nuolaida. Tai tikrai labai puikus metas, gal net pasirūpinti kalėdų dovanomis iš anksto. Ir šiandien mes norime pakalbėti apie kelis produktus, kuriuos taip pat rasite Eurovaistinėje. Vienas iš jų yra Eucerin naujiena ir tai yra Epigenetic serumas su epicelinu. Tai Eucerin kaip visada kovoja su odos senėjimo požymiais ir net po 15 metų trukusių tyrimų atrado inovatyvę technologiją H-Clock ir kad epicelino pagalba gali priversti padėti jūsų odos ląsteles elgtis taip kaip jaunos odos. Šis serumas gali pastebimai sumažinti odos senėjimo požymius ir suteikti odai jaunatviškesnę išvaizdą. Taip pat šios serumo sudėtyje yra kitų odai naudingų medžiagų, tokių kaip hialurono rūgštis, glicino saponinas ir enoksalonas. Va, kaip atrodo, jis ištrauktas iš pakuotės, tikrai gražus dizainas, man, pavyzdžiui, svarbu. Man irgi svarbu parodyti. Kaip vonio atrodys? Ir tekstūra. O. Labai maloniai tepasi. Oi, kvapas pavosik. Ne per stiprus, bet tikrai labai malonus. Ir va, kaip greitai sigeria į odą ir oi. Oi, jėzu. 15 metas ranka. O šiaip, kitas prekinis ženklas yra Bioxin ir jis yra aktualus mums visiems, kadangi mums visiems rūpi plaukai ir ypač plaukai. Kai ant atšalo. Mūsų galvos ypatingai rūpi. Bet taip tu teisi, kai atšalo orai. Ir kai atšalo orai, esmėdame, kad plaukas nesusilpnėja, jis pradeda slinkti. Sausėti. Jis irgi stresuoja ir išgyvena šaltį, žodžiu. Ir mes dažnas mūsų susidarėme su plaukų slinkimu, pasišiaušimu taip toliau. Taigi.
aš jau čimpu atidarinėti priemonę, kuri man atrodo labai man patiks dabar. Viena iš linijų bioksin, ką siūlo, tai yra priemonės su keratinu ir argano aliejumi, tai kurios yra skirtos plaukų švelnumui, blizgesiui ir tokiam maitinimui ir drekinimui. Tai pasatyti struktūrą, pripildyt plauką, žvilgesio švelnumo, kad jis taptų lengviau šukuojamas, tai mano rankose yra vat, šampūnas irgi su keratinu ir argano aliejumi. O aš turiu labai gerą priemonę, ką ir pati mėgstu naudoti. Oi, aš labai tokias būtent priemonės, tai yra purškiamas kondicionierius nenuplaunamas. Nes kartais tikrai ten pritingim ilgiau palaikyti ar ten tas kaukės ir panašiai, čia užsipurškį, jo net nereikia nuplaut. Ir tikrai labai ir minkština plaukus, ir žvilgesio suteikia, ir kvepas, kas man atrodo taip, labai gerai. Plaukas tampa ir sunkesnis. Ir aš mėgstu toks tipsas, net ir tarp plovimo, ne tik išsiplovus ant drėgnų plaukų, aš ir ant sausų mėgstu pasipurkšt, ir jeigu per naują formuoju, kad pamaitinti ir padrėkinti. Kvapas tikrai labai geras. O kita jų linija yra būtent, na, jei jūs turite problemų jau su plaukų slinkimu, kas vėlgi, sakau, labai dažnai būna bet rudenį, žiemą, ir matau, gelminė išpakavo ką tik šampūną. Taip, jisai irgi yra skirtas sumažinti plaukų slinkimą ir sutankinti plaukus. O mano rankose yra specialus plaukų serumas, kuriuo reikia tepti, tiksliau purkšti tas vietas, kur jūs jaučiate, na, kad plaukai praretėjo ar plaukų sumažėjo. Ir papurškus reikia įmasažuoti. Galima jį naudoti kiekvieną dieną, o nuplauti nereikia, kas mano manimu yra labai patogu. Irgi pliusas, mes mėgstam priemonės, kurių nereikia nuplauti. O šiuo metu yra vaistinė internete, yra taikoma net 40% nuolaida bioksin produktų linijoms eurovaistinės lojalumo nariams. Aš noriu dar prieš tyrlistą trumpai paliesti gaminimo temą, nes irgi girdėjau, kad tu toks mėgėjas kurbanas ir kad gamini... Biški yra jau dabar. Kokį restoraną Vilniuje labiausiai mėgsti? Kur tau yra skaniausia? Su restoranai, žinai, kas yra Lievai. Aš jau čia sakiau, skalambijau visiems, kad labai gerai, kad dabar Mišelinas viskas sudarė sąrašą, nereikės su galvos kur nueiti ir panašiai. Ir yra, žinai, problema, kad į normalų resti, kad tu turi... Gerai, eisim už savaitę šeštadienį, subukinam staliuką, nes vietų nebus. Aš dažniausiai kažkaip žiauriai sunkiai planuojuosi į priekį viską ir toks, žinai, kad nenori. Ir tada, kai reikia nuvaryti kokį nors smagų restiką, kur tu galvoji, niekur nebūna vietų. Žinai, ten kasą piligrosą jaučiu, gal tik kokį, žinai, 6-7 kartą gyvenime, iš 6-7 nuėjau. Aš nežinau, iš tos. Meksikietiškas, čia yra prie netoli... Prie Halės Turgaus. Prie Halės Turgaus netoli. Bet labai skanus, aš jį naujai atsidaręs. Ką žinai, ten toj vietoj buvo Sofa de Pancho. Jo, ir jis jau du kokius metus yra, ar kažkas... Du metus ar tris, jo. Aš visada impulsyviai sugalvoju, kad nu, vat noriu, ten niekada vietų nebūtų. Man Sofa de Pancho labai patiko, tai gal... Tai va ten ta pati vieta, aišku, kita, žinai, virtuvė viskas, bet esmė tos vietas, kad ten mažai tų staliukų iš esmės yra. Tai kai yra ten popular ir biškai, žinai, toks fancy, tai nu, sunkiai. Jo. Tai daug restikų atkrenta dėl to, kad nespėjai nuvaryti ir visa kita. Bet jeigu reiktų pasirinkti vieną, kur iki gyvenimo pabaigos galėtum nemokamai valgyti. Vilniuj? Nu tada aš, jeigu toks vieną, žinai, nes čia jau keičiasi, jeigu iki gyvenimo pabaigos turi būti... Bet neturi galvoti apie tai, kad būtų sveika ir ten, žinai, nesusirktum cukriniu diabetu. Jo. Ar ten riebalų, cholesterolio. Tai aš iš karto atmešiu visas fancy vietas, nes fancy vietos, man patinka tas soul food vadinamas, žinai, nu taip, kai tu gali bėga tau per alkūnes, žinai, ir vanduo, ir riebalai, ir sultiniai, ir tu gali, žinai, nu... pavalgyt fainai ūkiškai pabendraujant ir aš visgi rinkčiaus kokį nors tai gruzinišką restoraną. Man gruzinų virtuvė, man top virtuvė yra italų, viskas kas itališka ir kaip jie gamina yra perfect. Tada miksas virtuvė, žinai, ten susideda iš prancūziškų ir panašiai pasaulio, žinai, bet gruzinišką virtuvė man, vat grinai čia tas toks, grinai, jau yra soul food. Taip. Visi hinkaliai, visos sriubos, kalendros visur, kurią žiauriai mėgstu. Labai aš irgi. Visur, aš ją vieną galiu valgyti. Jeigu darytume žolelių, tai ir listą, tikrai kalendra būtų man S kategorija. Nors dauguma žmonių pasiginčia. Kiti nemėgsta žiauriai jo. Nes yra ten genetinis. Genetiniai. Kaip su šparagais yra, su smidrais. O ką, irgi daug kas nemėgsta? Yra, kad vieniem smirda šlapimu, o kitiem nesmirda. Šlapimu? O geras. Vieniem smirda, kitiem nesmirda irgi. Man nesmirda. Nu gerai, tiem smirda su taupo pinigų. Jo, labai brangus reikalas. Ir iš liukas toks keturi. Nu, belekas. Bet jo, man pavyzdžiui, pasimt hinkalį,
Nu tai pior maistas, žinai, plius salotas, jų skanis visą laiką tam būna. Šviežia salotas, svaguniukas, kalendras su kokiu nors tenais baklažanų, suktinukai. Tai žiauriai smagu. Šiaip ir jisai on average, jeigu nevalgiai šitų hačiapūrių, kubdarių, visų kur tešla mėlina, tai ten pakankamai sveikas maistas. Taip, jų labai salotos skanios. Jie, nu, jo, moka daryti, žinai, vynas geras gruziniškas. Lubos ten visokios. Gruziniškas vynas ir pats seniausias vynas. Daug, kad galvo, kad sakartveliškas, jo. Kad prancūzijų buvo seniausias vienas, ne. Jo. Iš sakartvelo, labai, man labai ir patiko pas sakartvelas. Jie atsimena vis dar 2008-osius metus biuros jo ir visada sakydavo, va, mes iš Lietuvos, sako, šautukas. Nice. Aš daug girdėjęs gerų atsiliepimų, visą norėdavom ištaikyti nuvaryt. Dabar buvo planas gal varyt pavasarį tenais, bet dabar ten biški ir situacijos neaiškios. Tai jo, toks, jo, kur situacija dabar tokia. Labai triki, žinai. Gal ne. O jum kokį, jeigu reikėtų pasirinkti? Vieną? Restoraną, vietą ar bent virtuvę. Ai, bet tiesiog, kad gruziniška virtuvė. Gruziniška virtuvė, nu, žinai, nu, sakykim, u gruzina, ten man bent jau buvo hinkaliai skaniausi ir fainai. Aš ten biški nesuportinu kai kurių reklamos dalykų, kai tu, žinai, sėdi, lauki savo eilės, valandą vėluoja patiekalas ir atėjęs gibonas, žinai, nusikaltelis gauna pirmas pilną stalą, nors nebuvau užsisakęs. Aš suprantu ten jo, ir suprantu ten tas panetkės visas šitas, aš tuose panetkėse neaugęs, man ten biški šitas atbaido, žinai. Jo. Tai, maisto prasme. Maisto prasme gerai, nu, taip, ir azerai, ir šitas, nu, jie kažkaip tai moka, žinai, padaro. Tai, sakyčiau, gal šitas. Nu, man tai japonų sušimasteris, mililitrai, visi šitie. Ir labiausiai iš vis jau sakiau ne vieną kartą, kad sušimasteris, kur omasakė dabar kažkaip tai vadinasi, ta degustacija. Kiekvieną dieną galėtų, mane? Nu, gal būtų perviršis žuvies ir kažkokių metalų, kurie kaupėsi, bet jeigu iš skonio pusės, nu tai nieko aš negalėčiau kiekvieną dieną, vis tiek atsibostų, bet šiaip jo, man japonų. Ta? Aš italų turbūt renkuosiu. A, irgi. Koks nors Casa de la Pasa ar Antonio, kažkas iš italų. Aš dievinu tiesiog, aš noriu italijų senatvę praleisti. Paupį mačiau, dar kalbėjau kažkur random susitikau per eventą, kur buvo didžiai kovos, atvarė palaikyti vienos venesuelietės, kuri iš Vilniaus atvarė grot, jos draugė, kuri yra kolumbietė. Po to aš rūkiau laukė pravedęs renginį, čia išina varyt palangoj toliau gert, sakau, ne, aš važiuoju į Vilnių. Sako, aš tipo atvaryk pas mane į restiką, sakau, koks tavo restikas, sako, dirbu Firenze. Ir yra Firenze paupy dabar. Aš girdėjau, kad jis labai neblogas. Jo, ir sako, aš darau geriausią pesto, tipo. Pasaulį, žinai. Ir aš taip nenuvariau, bet tipo, mačiau, kad ten žinai, visai restoranėlis toks atrodo fancy, žinai, įdomus. Tai gal tas vat, Firenze neblogas. Mes norėjom tam varyti su draugiam, bet pamasako, paupys, tolok. Ja, va tas užnysa, man paupys atrodo, ten atskirai civilizacijų žmonių, žinai, kurie gyvena ir dirba. Kai Visaginas buvo sustatytas miestas toks, tai man paupys, vat kažkas toks. Fake city, ja. Jo, toks max fake. Nu ten šeimom, aš suprantu, labai faina, taip toliau, bet aš, pavyzdžiui, visada rinkčios užupį. Aš labiau team užupis. Ne, autentik, žinai, per rūpę. Nelabai skirias paupys ir užupis. Mano suvokime tai yra ta pati vieta. O man ne. Aš gyvenu. Netoli gyvenu. Jo, aš gyvenau šalia paupio, tai man būtų paupys, užupis, kažkas. Tas ant to. Gerai, dabar keliaujam dar ne prie trilisto greitai, tai man tas maistas. Dėl maisto gaminimo, ne? Taip. Firminis patiekalas, modeliuojam situaciją, susipykai su Gabija, nori, kad greičiau atskaistų, ką gamini. Arba ateina kažkas laikas, 30 sekundžių. Gali ir ilgiau, aš. Žinai, kažkokį vieną, kuo tu giriesi, ką tu mėgsti. Signature. Jo. Signature, jeigu mano visiškai signature, reikėtų nustebint. Plovas, ne? Plovas dar reikia daug metų atidirbti prie jo. Kazaną reikia turėti. Ar tu turi? Turiu šiaip. Sėkingiausia, man 26, bet balkonas stojo 12 litrų kazanas su špyžiniu dangčiu ir tuo, žinai, uzbekiškų samčių. Crazy. I'm that guy, aš toks įdomus, esu crazy. Neveikinu, bet kazaną vežuosiu mišką. Šitas bičas su Kolumbijos flysu stovi ir spirgučius kepu. Geras. Tai aš nusprendžiau anksčiau pasent, negu priklauso, žinai, aš iš karto toks sekantį mašiną buškodą su bagažininku dideliu, žinai. Bet tik nuo sunkiosios artilerijos pradėti iš karto nuo kazano. Jo, tai aš jau, žinai, labai dabar sodybų dairau, jau noriu sodybėlę, žinai, įsivizduoju, sėdi su to, žinai, kokiu patagonijos džemperiuku, savo pasižinai pasidėjęs gal alučio, gal kavytės kokio, žinai, kazanas jau atvėsęs, nes jau plovas išdalintas, savo sėdi, sumerkęs kojas į savo prūdėmę. Matau tą Bartuškos gal kaiminystėje, gal koks parduodamas, va. Tai mes
mes žvengiam su Bartuševičiam, sakau, žinai, mano nuo seno labai įdomus, nu, didžiausias noras turėti kaimyną. Nes niekad nesu turėjęs kaimyno. Tai būtų, pavyzdžiui, dabar, nu, turiu minyti kaimyno draugo, žinai. A, aišku. O Bartuševičius būtų tokio gerumo kaimynas, aš Oi, tai čia be šansų, žinai, kad... Kaimynas ir didžiosios. Taip, taip, be šansų, kad nesibaigtų kiekvienas vakaras tūsais, žinai. Bet, sakau, ir pavyzdžiui, nu, laiptinį. Nenorėtume turėti, pavyzdžiui, žinai, kai gyvenot name, turėti tokį kaimyną, kuris, taip, būtų draugelis, kur pasibeldžiu duris, eini parūkyti, eini, žinai, taip, kaip barako laikais. Ir, pavyzdžiui, taip norėčiau išvažiuoju, iškeliauju toks kaimynui, sakai, pažiūrėsi, ką atinu, o jo, be problemų, žinai, gėlės palaikysiu. O jo, visada pritrūkau kiaušinių, einu pas kaimyną. Taip, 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 šiaip pažvengi, žinai, pasilabini, viens pas kitą ateini pavakarę, ne? Ir ieškokiu. Jo, tai jo. Va, va, va. Praleisit savo. Tai mes žvengiam, sakau, tipo, tai būtų tobulą būt kaimynais, nes, žinai, aš tvarko mes kažką namė, aš sakau, Gabė, žinai, varau iki mantelio pasiskolint bulgarkės, išvažiuoji ir grįžti, žinai, kitą dieną ryte, žinai, ai, biški, pasėdėjom, žinai. Atsidarėm, žinai, alaus biški, pradėjom šnekėti, žinai, padėjau lentą supjaut. Tai... Klausimas buvo vėl kaip patiekalas. Aš firminį daryčiau iš tikrųjų scrambled eggs. O, tos super purius, skremblintus kiaušinius, duoną pritaikyčiau kokią pagal žmogų, su padažiuku, su pafraintom daržovėm. Čia būtų, gal sakyčiau, mano firminis, nes man visų pirma, aš buvau žiauri šūdinas maisto gaminime, žiauri nekenčiau gaminti. Dalykas, kai išmokai kiaušį. Jo, nes aš užaugau tipo, kur trys moteris namė. Močiutė gyveno, mama ir sesė. Visą laiką buvai pamaitintas. Ir dar konkuruodavo, žinai. Bifas, močiutė, mama, kuri geriau gamina. Žinai. Tai kažkaip niekad neturėjom mes vyrai savarankiškumo jo skaičių, laiką padedamas bliūdą, žinai, arba galėdavai užsisakyti. Antradienį noriu to, žinai, ir būna. O jėzau, tai, lepunkos. Dar ypač aš ten močiutės vaikas, taip, dirbdavau daug su jie, ten vasarom, kol mažesnis būdavau, tai iš viso ten sugalvojo, noriu Čičinsko, žinai, ir net ir padarydavo Čičinsko. Exactly, jo. Bandelių prikepdavo, kokiu tik noriu, žinai, bet panašiai. Tai buvai toks gal putlutis? Aš 15 metų 100 kg svėrė. Jok, norėjau sakyt, kad Aš podcastą girdėjau, kad buvo storo. Aš girdėjau, bet kad 100 kg. 100 kg 15 svėriau, tada per pusmetį nusimečiau tram 4. Kaip fotkę pamatyt? Ozempiko dar nebuvo. Ozempiko nebuvo, bet kas sėkingiausia, buvo susirgau roto virusu 9 klasėje ir išsitredžiau, išsivėmiau ir 4 kilus numečiau ir toks, kur reikia testą. Puiki proga. Jo, nu, nežinai, apie svorio metimą ir kad storas esi kaip vaikas, ten jau pradedi, žinai, kokios 5-6 klasės suprast, nes duoda ir kiti suprast, žinai, ir patyčios ir visa kita, žinai, tai kažkaip vis galvodavai apie tą, bet nu, nebuvo valios, žinai, visi dalykai, žinai, kaupinimai ir panašiai su maistu. Tai ir kažkaip užsivedžiau mes, tada labai katinau maistą, labai griežtai paimant. Po roto viruso iš karto laikiaus grikių dietos. Ten, kur vien tik grikiai, gefiriuko gali ir agurko, žinai. Tai dar 4 kilai nukrito, jau 8 kilai, žinai, nuo 100 dar nesimato. Ir taip per visą pavasarį, iki vasaros pradžio, žinai, taip mečiau tą svorį, dar klasiokai nepastebėjo, bet jau iki vasaros gal buvau numetęs kokį 10 kilų, tai tikrai. Dar pavasarį eidavau taip biškį bėgiot, tas bėgiojimas labiau būdavo, tai žinai, kaip močiutės, kur skuba į trūlikus dabar. Tai ir žinai, maistą drastiškiau pradėjau, žinai, kur be dietų, bet žinai, jeigu pietus, tai pasiemi gabaliuką žuvies tokį, žinai, donelės ir agurką ir viskas, tai po keliom valandom. O ką šeima, ką moteris visos, kurios tau gamindavo? Zyzė, sakė, kad visą laiką sakė, kad nesąmonė, tai čia močiutė, tai iš viso jai iš proto, tai kaip čia be nieko, čia nevalgys visą laiką, žinai. Žinai, mama Tipo, kaip ir palaikė, nes lygiai su to pačiu faitina visą gyvenimą, žinai. Tai all good, vyrai nekreipė dėmesio, kaip ir priklauso namie, žinai, pohu jiem, ką tu darai, kur tu esi ir ką tu nori. Tavo sveikatą, kur tu grįžai namo. Ja. Jie grįžo po darbo, nelįsk į akis, būk žolę nupjovęs ir malką sukrovęs. Kokia pagirtina disciplina tavo galvoje, žinai, moteris gamina ir valgo, tu matai tą maistą, bet tu vis tiek nusistatė. Nu, žinai, dar 15, dar buvau įsižiūrėjęs klasiokė, jau pirmą simpatiją. Ir jo, hormonai, viskas, taip, ir tikrai daug lengviau paauglys tai nusimes svorį yra, nes tipo, daug labai motivatorių ir jis gan greit krenta, kaip tai, žinai. Bet kad tu išlaikėjai, tai vis... Nu, tada, žinai, vasara, tipo, labai pozityvų dalykai, žinai, aš pradėjau varyt, pradėjo mane kviesti, žinai, fūlės vis palošt, tai varydavai su fūlė, numindavai su dvirka, žinai, iš savo kaimo iki Joniškio 5 kilus, palošiu fūlę 1.5 valandos ant saulės per varai, ir dar, kadangi šventai buvo užsibrėžęs, dar vis reikia pabėgioti išvaryti, dar per tą pačią dieną ir bėgiot varydavai, žinai. Okay, čia šiaip labai... Taip sportavau, variau, nevalgiau, jokių saldumynų, nieko. Ir
jokių cheat mealų nebuvo. Mm. Ir tada atvariau 10 klasę rugsėjo pirmą, sverdamas šiam 6 kylus. Ei. Atrodžiau biškai kaip ligonis, kaip po vėžio. Ir tada buvo toks, kur va taip pasvičino. Iš karto visi šypsosi, draugauja, šnekina. Per visą rudenį iki žiemos į visus balius kviečia, jau hebros turiu. Nes irgi buvau visiškai, taip, atrėjau vieną draugą moksliuką irgi, buvau visiškas moksliukas dešimtukininkas. Nes aš, žinai, kai esi storas, taip, kas belieka, kai taip, tik gerai mokytis. Tik mokytis. Buvau piktas toks, užsidarė, žinai, iš to ir mano gal biškitas stilius komedijos, kad parentin, žinai, papisdavo žmonės ir pikčiau pasakyti, nes, žinai, aš tiesiog laiką tyčiasi, išvengia, tu nieko neturi, žinai, namie neturi ko pasišnekėti irgi, nes šeima tokia, žinai, pas mus ūkiška darbinga, kur grįždavo iš mokyklos, žinai, sakydavo, kaip sekės, normaliai ir tiesiog ir visam baigės. Nežinodavo, žinai, mama ten tik tais, žinai, netyčia sužinodavo, kai grįždavo, žinai, ten pirštas perkirptas ar dar kažką, žinai, kad ten kažkokių būna ir tai nesakydavo, žinai, kad prie manęs lenda kažkas ir panašiai. Tai, bet sakau, kai numečiau svorio, atsirišo, visi baliai, viskas, jo, ir su margom pašokti, ir pasičiešti. Kaip pagalvoji, kaip liūdna, kad taip yra. Liūdnoka, jo. Nes kiek yra tekę girdėti jo žmonių, kurie, tarkim, pusę savo gyvenimo arba dalį gyvenimo praleidžia, nu, būdami ten apkūnus, turėdami virsvorį ir, nu, svičina kažkaip numeta kažkokiu būdu tą svorį, ir kur jo labiausiai pasijaučia, kad tiesiog tave absoliučiai priema kaip kitas žmogus, nors tu žmogus, tai tu esi tas pats, visada galbūt fainas, geras žmogus. Jo, bet nieks nekalbindavo, žinai, neprieidavo. Taip, net nebandydavo. Nors aš svorio problemą Aš neturėjau, atvirkščiai netgi sakyčiau, labiau į anoreksiją buvo linkus paauglystė, bet tai irgi patyčių buvo, patyčių, nu jo, svorio kitą, atvirkštinių problemą, bet irgi jo, tos patyčios, blema, žoskas reikalas. Mokykla yra tav dalykas, Jezau. Aš dėl to nemėgstu užhypin, žinai, kad labai čia tipo tos patyčios nulėmė, kažką, nežinai, būna, kad ten kiti ten intervai ir kažką, žinai, dramatizuoja, nu tai tikriausiai sunkia vaikystė, kad į komediją, visiems, blet, sunkia vaikystė buvo, tai žinai, didžioji dalis, žinai, komikų tiesiog, kad mes per komediją pradėjom kaupinti su savo visom problemom, kiti per kitus dalykus kaupino. Tai mes, kadangi per komediją, tai esam labiau linkę į nueiti kitos komedijos. Bet yra N žmonių, kurie per komediją kaupino ir niekad nenuėjo iš to, žinai, darbo darytis. Labai jokingų, kai aš sakau, sutinki civilių, kaip žvengiam su komikais, atrodo, tu klausai su bičiu, žvengiam pokalbį ir galvoji, blėt, tu galėtum aplenkt vat, per pusę metų, pusę mūsų, žinai, komikų ir panašiai. Tai žodžiu, Tai jo, kai grįžau, tada iš šūlę prasidėjo panos viską, tada ir biškį kačelkį jau pradėjo. O nebuvo tokio, kaip čia pavadint, tokio ne tai, kad noro pakerštauti, bet aš kažkaip įsivaizduoju, jeigu aš šiaip ten, kokiai paauglystį irgi tikrai nebuvau ten, nesakau, kad čia dabar kažkiek baisi gražuolė, bet, nu dabar, kai vyresnis esi vis tiek kažkaip gal labiau savo vertę jauti, labiau mokį ir save pateikti, priimti ir taip toliau, tai tikrai nebuvau iš tų panų, kur ten, oi, eilės prie manęs bernų reikiuodavos, tai paskui, kai truputį įvyko tas persivertimas į kitą pusę, aš jį turėjau tokį truputėlį, ne tai, kad atkeršit, bet gerai, šitas tegul mane įsimylė, o man pochai taip, ir tave, ir gerai, duosi bučkį ir nieko daugiau, fuck you, fuck you. Man buvo toks etapas, kur aš truputėlį, man atrodo, gal kerštavau, ar atsigriebiau už tą savo paauglystę, kur tie šikniai gražus bernai į mane gal nelabai žiūrėdavo. Ir man įdomu, kaip tau nebuvo toks noro biškitom panom pakeršit? Man panom ne, aš prieš panas vis tiek buvau toks biški, kaip pasakyt, mano pirmas visos meilės, seilės ir santykiai, ta prasme, buvo drama on drama on drama. Realiai iki 17 metų, kur pirmi ilgalaikiai santykiai su pana, dėl kurios į Vilnių atvažiavau, irgi tipo, visai dėkingas esu, kad nes kad tai būčiau į Kauną varęs ir tipo, tikriausiai būtų nieko neįvykę. Dabar buvo labai jokinga Druskininkuose, ten konferencija padėjau vest, žinai, ten vaikam iš univerų pristatinėjo dalykus ir vienas natvarės iš MRU, viena iš taisyklių stojant universiteto, nes į vaikyk Sijono. Aš toks galvojom, jis toks tipo, blėt, ką žinau, paskui paną išvariau ir viskas labai gerai gavosi. Zama tas draugio efektas, šiaip kaip pagalvoju, gyvenim, koks įdomus, va dabar, nu tu čia gal nesėdėtum, Gabijos kaip žmonos, jį būtum pasirinkęs Kauną. Taip, taip, taip. Ir, pavyzdžiui, kartais, kai aš pagalvoju, kai einu kavos nusipirkti, kad mano šitas nuėjimas gali visiškai pakeisti mano gyvenimą. Kažkada aš nuėjau tiesiog paryčiais 11 pavalgyti pietų labai ankstyvų į Vokiečių gatvę, dar nepamėjau, kaip ten vadinas Forest ar kažkokia kavinė. Ten sutikau savo bičio, kuris po to 4 metus draugavo. Nice. Nu, man atrodo, net kokios spalvos triusikus tą dieną užsidedi gali pakeisti tavo gyvenimą. Ar norėsiu nusivilgti kelią? Gal dėl to nieko neįvyks, nes bobutės triusikus užsidėjau. Bet labai mane žavi, aš kartais turiu tokią fantaziją, kad aš sėdžiu kambarį,
su daug telkų, nežinau, kodėl tokią fantaziją turiu, bet tiesiog, ir aš matau, opcijas, aš sėdėčiau dabar opcijas, jei būčiau pasirinkus tam tikrą dalyką. Tas multi, kaip multiversio, jo, visa, jo, visa teorija. Multiverse, jo, jo. Labai, labai paskesgali, labai žavinga, bet mane, pavyzdžiui, kaip fantastinių filmų mėgėja mane užpisa. Kodėl? Nes multiversas ir alternatyvios visatos yra lengviausias writeriam cheat code'as. Kokį, pavyzdžiui, Dark žiūri ir pirmas sezonas žiūri įdomu, viskas gerai. Antras sezonas irgi mistika, trečiam ei, bet čia dar labiau alternatyvi visata ir visą laiką toks per šitą toks jauti, kada išėjimas. Tai naudoja. Čia kaip ir Lostus užbaigė, kad šuns galvoja viskas vyko. Jo, jo, jo. Atsiprašau, jeigu kažkam paspojimu, bet čia jau labai senas. Bet laikas buvo pamatyti. Jo, aš pati net nemačiau to serialo, bet aš dėl to ir nepradėjau žiūrėti, kad kažkas man pasakė. Jo, ten yra apie, yra apie krikščionybę, bet jie ten pagaliau, žinai, ten šitas bet dar man patiko. Man patiko du sezonai, taip, trečias toks buvo, kur vis vėl tą daro. Na, biškiu, užpistukas buvo, bet šiaip kaip ten viskas prasidėjo, tai galvoju, aš esu sugerus su Dark pagrindiniu aktoriu. Jis... Tuo vaikinuku su geltonu palku. Beje, jis aš su juo buvau vienam, nu, tokiam kaip festivalį kino, kur ten buvo tiesiog jaunų aktorių perspektyvių, ten kažkoks mytai su šitais agentais. Ir jis buvo dar tuo metu, gal jis jau ir buvo nusifilmavęs, nežinau, bet aš tik grįžau iš to festo ir pasirodė Netflix'e dar kažkokio. Geras. Čia jisai, tai buvo. Jis šiaip tikrai persekvusis dar, prieš tai dar buvo nusifilmavęs Sand, Smėlis filme, kaip antro pasaulinio karo, vokiečių, jauni berniukai, kurie kariavo, bet ten mes kalbam apie nuo 13 iki 18 metų, iš minuo turėjo Danijoje labai geras filmas ir jis irgi ten vaidinant puikus aktorius. Tai va, šiaip rekomenduoju, kad nice. Kas mėgsta istoriją. Bet tas sutikimas žymių žmonių. Kita vertus, ką man tai pakeitė, absoliučiai nieko, tiesiog smagus faktas, kurį dabar vat, pirmą kartą gyvenime ir panaudojau. Ja, ja. Ir... Būtum žinojęs, kad jis dark filmavosi, būtum dar galėjęs gal paklausti, žinai, kažką. Aš būčiau jau užlaužus ir prasilaišt jok. Kad jau apie žymumą prakalbom, taip, pats jauties žymus, dažnai prieina žmonės nusifotografuot, pakalbina, per tų su šotą pastato. Vat yra man labai sunku pasakyti nesusireikšminus. Bet, pavyzdžiui, man žinomumo dalis, kad esi žinomas, labiausiai užpisa. Nenoriu nuskambėti lievai ir kaip koks nors ten, žinai, korporatyvo direktorius. Taip. Man labiausiai žinomumo reikia tam, kad žinotų, apie ką aš jokauju ir kad aš, tipo, žinai, jokingas ar patinku žmonėm. Ką aš veikiu, kad ateitų į pasirodymus, kad aš galėčiau gyvai. Bet man nėra didesnio kaifo kaip stand-up in gyvai, nes tada toks, tu matai tos žmonės, matai tam tikrą skaičių, tu pasirodai. Ištamai ryšiai. Jo, jie pažengia, paploja, tu patiri socialinę transakciją, išsiskirstot namo, gyvenat savo gyvenimus. O tas, žinai, ar jaučiuos žymus, tai nesijaučiu ir dažnai biškiai patenku į šūdną situaciją, nes kokia nors trecai ar kažkas būna, kur tu ant kažko biškiai, žinai, nutrecai, ten, žinai, pusę anonimų ir toks ant impulsyvumo biškiai gali, žinai, kažkam aštresnio parašai ir tik tada biškį pagalvoja, arba ten, žinai, Gabija pasako, ar kažkas sako, nu, tu turi suprast, kad ir nesi labai, žinai, ten eilisteris, ar, žinai, žinomas labai, kad tu turi žinomumą. Jo, ir kažkam gali būti labiau žinomas, kažkam mažiau, ir sako, tu tavo žodžiai biškį kitą reiškia, žinai, ir didesnį svorį gal turi, žinai, negu šiaip random. Turi labiau pasverti. Ja. O man kai trecis rado, aš jaučiaus, kaip, žinai, random žmogus internete ir toks, kur matau, kad tagina, žinai, mano mėgstamiausi treceriai, žinai, ir su tagina ten randomus ir galvoju, čia ta eglė turbūt. Jo, aš čia galvoju, nugarą lenkiu, žinai, rašau bairius, matau, kad laikina postus, viskas su visais internete, kodėl manęs nepatagina, žinai, toks tipo bairio, nu, tipo, kad, žinai, kodėl aš nesu trec, žinai, tad, žinau, bendruomenės žmogus, kurį patoks galvoju, ai, nu, tai mane vis tiek gal mato kaip tą, kur komikas, žinai, kad, nu, tipo, tu jau kitoj kategorijai. Aš nesu tipo, tas, žinai, draugelis jų, kurie hengina, nes vis tiek noris mane gal atskirti ir panašiai. Bet čia nesusireikšminu. Tai man tas atpažinimas, man biškį užpisa dieną smagu, nes dieną dažniausiai, žinai, nu, mano fanų bazė nėra ta, kur ten, žinai, eini ir marozas nuo kampo, žinai, ui, tu teik čia, žinai, ar kažką. Bet kai ateini vakare kur nors mieste naktį, aš retai einu jau į barus ar kažkokius didelius tūsus ir kai nori nueit, pavyzdžiui, su Gabija, su kažko, taip pat buvo dabar neseniai, haliai vyko ten
Groja didžiukai, kurie mūsų vestuvėse groja. Mm. Pums porą šampano, ten labai faini bičiukai, padegimas su ryčiu. Ir jie darė ten rudenėlio šventę, visas tūsas, daug žmonių, žinai. Aš po darbų, ten po konferencijų pravažiuoju pusę pirmos valandos, žinai, nakties, kad spėčiau, žinai, ten su Gabija pasišokt, žinai, kažką pabūt. Gabija ten dar su savo draugiam, atvarau aš šitą į tą halį, einu ir aš jau matau, kiek žmonių ir jau man pizdatį. Aš jau pradedu jausti anxiety, kad dabar, žinai, esu stebimas, matomas ir galimai kažkas matys ir atpažins. Pradedu ramint, kad negi, kas čia tave matys, atpazins, visi tūsina gerai leidžia laiką, žinai. Yes. Nes aš dar galvoju, nes aš, nu, tipo, aš pusę laiko vaikštau susiraukęs ir gaunu narinės, nes aš arba pavargęs, žinai, ja. Arba tiesiog turiu tą bitch face'ą, tipo, kur, žinai, labiau apie save galvoju ir save ten, žinai, savim nepasitikė, negu kad kažką kitą dėdžinį. Kaip ką į visuomenę. Jo, exactly. Ir toks, einu, pagalvoju, blema, aš čia atrodysiu, čia vėl, žinai, pasikėlęs ar kažkoks, čia reikia pasišipsot. Taip, susitinku su Gabija, kažką pradedam šnekėti, tada prasideda, žinai, vienas kur pitaka, kitas čia respektinu kūrybą kažką, o kokie žmonės, dar kažką, jau pradedu jausti, žinai, kad čia daugiau mane atpažįsta, žinai, jau trūkčia, jau pradedu, žinai, matuot savo judesius ir nebenori išsiduoti ir kad dar labiau atpažintų, čia prasideda šokiai, aš blaivas nesu mašiną atvaręs ir, žinai, dirbęs ir mažai mėgojas, panas biškį žiūrė jom linksmiau, aš toks pradedu jausti, kad dabar aš ir savo panai ir jos draugiam inkaras esu, nes, nu, taip, žinai, stoviu tiesiog ir jau biškį panikuoju, ne, aš ten jau dabar eisiu į minę šok, nes žmonių vapšė keurai, žinai, perpildyto. Ir toks pabau darbiškį, sakau, Gabija, sakau, ir nei varysi, sakau, jo, ir nei, ja, ok, all good, žinai. Bet gerai, kad supranta. Taip, supranta, gerai, jo. Supranta. Labai nebūtų, jaučiu, mūsų santykiai ilgai trūkė, jeigu, žinai, būtų tos, kur, ai, tai tu varai, tai tau čia nerūpi. Tu mane palieki, tu manęs nemyli. Taip. Ir man, žinai, žiauris smagu geria, žinai, kokteilius su panikiam žvengia ir visa kita, ir palieku, tegul šoka, ir tada, žinai, išvariau iš halės, ir sakau, parūkysiu dar ramiai, žinai, prieš išvažiuodamas. Išsirakau ten kampą ant halės, kur nėra žmonių. Tamsiausia. Jo, atsėdėm ant tą kampą, žinai, rūkau ir toks, žinai, toks sėdžiu visiškai iš kažką, žinai, nusipisęs galvoju. Ir eina pana, irgi gal biškį išgerus ir vedasi bičą, kuris jau, nu, jau visiškai, žinai. Bet jis toks, tu tipo geras bičas, matosi, ten viskas gerai, žinai, ir aš nežinau, Jisai gal čiūjų net neatsimeno to interakcijo, nes jau, nu, tipo, labai pergerai. Ir jis ten priejas, jau ten nerišlį, kur tu nepasiduok, tu žinai, mes palaikom, žinom, kad tu geriausiai gali padaryti, parašyti. Ir aš toks, jo, dėkui senė, žinai, sėdžiu dar rūkydamas. Ir tada gal, o aš atrodo, kad aš jau pasidaviau. Jo, čia labai geras vanilos buvo bairis, kur sako, kažkas man sako, mieste bandė pagirti ir sako, vanilą, nepasiduok. Bet man irgi būna, kad, pavyzdžiui, kas nors, nu, šiaip atsisveikinamas ar pažįstamas, ar kažkas sako, laikykis. Jo. Laikykis. Ir dar taip dramatiškai, laikykis, kažko, ar atrodo. Ir aš dabar įkirtau irgi sakau, laikykis. Tu irgi laikykis. Jo. Tau labiau reikia laikytis negu man. Aš visada pradedu irgi overthinkinti, kodėl jo. Man pasakė, kad laikykis. Ar žmonės galvoja, kad man negerai kažkas, ar aš spinduliuoju, kad man negerai kažkas. Ir toks labai per daug pradeda. Ir tas ta bičiuko jau tempia tą draugę, žinai, jis girtas, ir dar kažką ir tą, žinai, padaro, kur žmonės jau biški kartais nejaučia ribų, išvi dar kai išgėręs, žinai, už galvos, už plaukų tą, kur, eik, tu maladėt, žinai, šitą ir dar atkišo pitaką ir toks sėdi, nu, kur var aš katinas ar šuo kažkoks. Tai benamis, nu, gal galima jo neglosti bent jau, jo. Paukštis tiesiog sėdi, rūko, ir glosto mane kaip šunį, žinai. Kas jokinga yra, žinai, nėra, kad aš įsižydžiau, žinai, ir supikau, bet yra tas, kad, nu, taip, žinomumas nėra... Kažkada buvo momentas, dar su to žinomumu, žinai, kur dar nepaskaičiuoji. Ko? Kažkokia istorija patiri kažkur, papasakai podcast ir galvoji, kad neklauso. Žinai, nežinau, kad klauso žmonių. Ai, būtent ir tas žmogus, apie kurį pasakai. Ir išgirsti tada į PM-ą parašo, žinai, kad nu, jau girdėjau, žinai, kad... Laukiu procentų net, už savo istoriją. Ne taip buvo, kaip iš toks, oi, blemba, jeigu klauso tada vadinasi, jeigu atpažįsta, tai gal ir klauso iš to, ką... Taip. Tai buvo, kad vieną kartą viena moteris tiesiog fainiai, žinai, aš ėjau pro vasaros terasą, vasarą čia buvo. Taip. Ir irgi naktis, visi tūsina, žinai, ten kontas gal buvo, ar jaučiu, kad solo jodo Vilniaus afteris ir aš einu pro ten ir šokia moteris tokia visai čiotka, žinai, vyresnė nežinau, kiek vyresnė, vėlgi nenoriu žiais, gal vėl klausyti. Aš norėjau sakyti antrą kartą lipu, bet jau buvau, žinai, pasimokiau, nes, žinai, jinai tiesiog aš einu ir jinai, o, koks gražus, žinai, jaunas vyras ir aš garsiai. Jo, garsiai, žinai, ir aš toks visiškai užsilokinu. Čia aš ateity, aš mėgstu duot komentarą. O man yra tas, man jeigu vyresnė moteris, žinai, nu kur jaučiu kažkaip, žinai, arba bent jau atrodo, žinai, tai kad iš amžiaus vyresnė, bet žinai, jaučiasi. Tiesiog kad panteros. Yra pasitik, jo, panteros tos vadinamos, sakykim. Tai kaip man pasakė, tai aš toks visas ir tiesiog skutau, žinai, nes jo, aš nesu tas, kur, žinai, atgal paflirtuosiu su, žinai, moterim su pantera. Ne, aš toks gerai, ačiū. Hujarinam, bėgam, žinai.
Tai kai būna, žinai, panos pasakoja, kai ten kokia nors direktoriai iš galios pozicijos, žinai, laido komplimentus ir neturi kaip apsigint, fucking relate, nu man lygiai tas pats, žinokit, yra, man pasako, ar tikiuosi, pats... Tikiuosi tarp mūsų, nes jūsit kaip ar panter. Ne, ne, o čia vaibas labai kauzi, žinai, dar ramunėlį arbatos davėt, kad nesiresuočiau labai, labai... Rimtų. Jo, labai džiaugios, kad... Tarp panterų. Priėmėt. Ir buvo, kad aš po to podcastą kislekui, kur vapšė mūsų ten patreoninis, žinai, kad, nu, tik tais už... Šaibas. Jo, už šaibas, viešai nepostinam. Papasakiau, žinai, kad sakau, blemba, žinai, ten lindo, ten, nes po to darėjau į halę, ten lindo prie mane, žinai, irgi šokios panos, sakau, blemba, kaip užknisa, žinai, kad lenda, sakau, čiešina, ir tada man ta moteris parašė, žinai, į Instagramą, kad sako, nepagalvok nieko, sako, aš nečiešinau, aš neflirtovau, sako, aš taip su visais darau, sako, žmonėm, kur jeigu man gražu žmogus, sako, aš pagiriu, žinai, aš toks sakau, fair point, ačiū labai. Šiaip skamba kaip, aš biškai. Aš nešiu sakyti komplimentus realiai. Kai pagalvoji, kad kur jau yra specialiai kažkoks apmokomas turinys, tai ten atrodo, kaip tik turi, gali labai labai drąsiai jausti. Ja. O va čia. Pasirodo, niekada ne. Pasakyk, žinok, beleką, net ir apmokamam turinį atsiduri ir Discord'e, ir tada Discord'as ateina, kur mokamas turinys kažkokiu būdu jie ir pasubscribina mėnesį tos 3 eurus, ir šiek, kad galėtų ateiti pakomentuoti ir šūdo pasakyti. Bandoma į laikotarpį visą turimą, kur gali. Klausyk, skaitai Discord'ą? Aš ne. Aš kažkada bandžiau, tipo dėl įdomumo pažiūrėti, kas ten per vaibelis. Ta. Man kažkas pasakė pavadinimą, aš nemokėjau, negalėjau prisijungti. Jo, kažkokį jūs reikia specialis. Pletkai ten, jo. Jo. Dabar jau ten kryžiaus kelius krai. Supratau, susipykusias ir tas Discord'as yra suskilęs. Ten, aš nenoriu kalbėti apie tą šūdą. No one. Jo. Tai yra neverta pokalbė. Dėl to, eime į tier listą. Važiuojam. Lietuvos komentą. Manau, tikrai nenuspelno dėmesį šitie žmonės. Ne. Aš šiaip paklausiau. Anoniminiai ubagai. Taip, labai teisingai. Labas, Rudolfai. Labas, Rudolfai antrasis. Mes iš tikrųjų norime pasveikinti Pepko su jau 90-ta atidaryta parduotuvė Lietuvoje. Neįtikėtina, 90-ta. Visai neseniai jie atidarė 90-tą parduotuvę. Tai tikrai labai, tai labai sveikinam. Džiaugiamės. O kaip matote iš mūsų studijos prisipildžiusios kalėdiniais atributais, Pepko šiemet labai rimtai pasižiūrėjo į kalėdas taip. Ir jų pagrindinė mintis yra, kad kalėdas kiekvienas gali švęsti ir sutikti taip, kaip jam atrodo priimtina ir taip. Smagu. Nesvarbu, ar tai bus drabužiai, kuriais tu nori apsirengti, ar tai bus kažkokias interjero detalės, ar tai bus galbūt jūs norėsite savo namus pripildyti išskirtinai vien kalėdiniais daiktais, taip. Kaip pavyzdžiui, net šun žaisliukas kalėdinis. Pažiūrėkit, kokį žaisliuką gal. Ir visas tas prekes jūs rasite Pepko už itin prieinamą kainą. Taip, ir labai smagas, pažiūrėkit, Santa's favorite. Tada, visi žiūrėkit, jei mes dabar turim tiek mielų daikčiukų, tai kiek jie šiaip turi įvairiausių dekoracijų kalėdams, nes jos tikrai labai artėja ir... Nu. Ir tikrai tokių ir praktiškų dalykų panaudojimų, kaip, pavyzdžiui, kalėdinis popierius ir net kalėdinė lipnė juostelė jūsų dovanų pakarė. Sausainiukai, kalėdinių formų. Rankšluostukai. Eglutė va. Papuši mums, nu kaip tai faino, tokios mažos labai. Detalės, bet jos tiek daug džiugios. Pavosti, kokia skani kalėdinė žvakė. Tikrai kaip imbierinis meduolis. Taip. Labai skanus kvapas. Taip, ir norėčiau dar atkreipti dėmesį į mūsų draugus. Jūs tik pažiūrėkit. Aš tiesiog juos pamačiau. Aš sakiau, mano mama dėl jų šprotės. Ir jie gali būti skirtingo ūgio. Ir mažam draugui, žinkai, esu aš ir tu. čia yra kalbėti. Aš sugalbėjau. Tai grinai šitie atitikmenis, kad, ai, palauk, apkeiskim jos pusėm. Va. Man tokia mėlyje aš negaliu. Nu, labai smagu, kad Pepko tikrai taip rimtai nusiteikė šiais metais atšvęsi kalėdas, bet skatina jas švęsi individualiai taip, kaip mums taip. Tinka. Ir jūs tikrai, Pepko, rasite tiek įvairiausių ir dekoracijų ir kitokių prekių, kad tikrai kiekvieno skoniui pritaikysite tos dalykus. O šiaip apsilankykite artimiausioje Pepko parduotuvėje, tikrai rasite ją savo kažkur mieste, dėl to, kad jų yra net 90 visoje Lietuvoje ir pasiruoškite kalėdoms, smagaus kalėdų laukimu. Ir atsiminkit, kalėdas taip, kaip noriu aš.
aš atsidarau savo sąrašą, štai esu susipraišusi lentelę. Nebūtina priskirti vieno prie kažkokios vienos, prie vienos kategorijos, nebūtina tik vieno priskirti, gali kartotis, galim net keliems skirti S kategoriją. Super, kaip suprantu, tokia būtų transkribacija. Arba seksi, kaip pažiūrėjau. Arba seksi. Pradėsime. No. Kandidatai yra atsitiktinė tvarka paimti, nei čia geresnis, nei blogesnis. Gal ir pradėsiu nuo to, kad... Išlindo tarp durį lyg buvęs, lyg nebuvęs Kristoforas Vaidutis. Ir aš įrašiau irgi į sąrašą. Tai nuo jo ir pradėsiu. Gyvenamą salą mes imam, ne? Taip, tokį savo rinkies iš esmės kompanioną, nu, vat, kuris geriausiai turėtų daugiausiai tikimybių išgyventi, gal ir tau padėti. Tai vat norim to labai pradėjom, šiaip nes Kristoforas iš esmės, jisgi kareivis, jisai pats varo kempint, konstruoja, daug skilų žino, tvirto sudėjimo, žinai, žino kaip išgyvent. Galėtų ugnį iškelti. Fun fact, aš mokiausi to pačio šuliui su Kristoforu ir mes, aš studijau kažkada archeologiją, tai jis to metu istorijos, nu ten istorijos fakultete, o jis istorijos studijavo. Jis labai, vis laiką arti esu. Nu, tai aš kažkaip jo pasitikiu kaip žmogum, jis tikrai nagingas. Ir man dar ta, žinai, kad aš žinau, tikriausiai vertybiškai nebus tas, kur, nes tu gali pasimti labai gerą, kuris labai gerai mokėtų gamtoje išgyvent, taip. Bet jisai gali būti, žinai, krysa, jisai gali būti, kuris... Jeigu pritrūks maisto, tave suvalgys. Taip, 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 arba, žinai, nepadės man, jeigu aš ten, žinai, neištreitinsiu ar nepasinaudosiu kažkom. Taip. Šantažuot gali, žinai, taip. Nežinau, gal mylėti su manim norės labai, žinai, ir aš už išgyvenimą turėsiu tapti, žinai, kaip kalėjime. Jo kalėjime. Kaip prison break, kur tibegas kišenį išmesdavo ir įsikabinės turėdavo vaikščiot. Jo, čia reikia ir apie tai pagalvoti. Taip, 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 čia reikia pagalvoti, kas, žinai, nes tu, kaip patenki negyvenamą salą, tu, kad ir buvai geras žmogus, jeigu turi polinkį į biškį, žinai, dominavimą. Ar dominavimą, jo. Taip, taip. Ir šiaip reikia rinktis iš tikrųjų ir tokį, kuris tau ir vertybiškai būtų, kur galėtum draugauti. Pasitikėti, jo, draugauti. Šiaip vienintelis tavo draugas bus visam gyvenime. Taip, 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 taip. Man dar labai patinka Kristoforas dėl savo ūgio, nes galėtų nuraškit man daug vaisių. Jo, ir atrodo, priešą, jeigu ką. Visai galėtų ir apginti gal kažkiek, vien dėl to, kad didesnis nuo laukinių kažkokių žvėrių, nes galėtų iškelti rankas. Nors nežinau, kiek jam prie šerną lengvai, nes šernas labai žemai, žinai, tai iki didelis žmogus esi, tai tos kojas nėra tokios ir apsaugotas. Jis įtėtų protatą ar paprūbėtų. Nu, per šok galėtų šerną. Aš manau, jūs dviesi, koks tavo ūkis? Mano metras aštuom vieną. O, tai aukštus, ir galvau gal, kad žemesnis. Nu, atrodo žemesnis, ne? Ne tai čia dėl bridžo. Dėl to, kad sėdi, gal dėl bridžo. Tai ne bridžai, čia džinsai normalūs, bet jie tiesiog tokie samurai. Jie čia yra skaitę, buvo šie samurai džinsai. Norėjau apsirengti pas panas kaip normaliai, jau su gerom šmutkėm. Bet ir labai stilingo. Aš atrodo kaip su bridžu, tada jie bys. Nu, gerai. Vedęs vyras, bet aš jau tau... Vedęs vyras su bridžais. Aš jau tau sakiau, kad mano basanoškė. Labai gražiai atrodai, labai stiliovai. Sakiau. Kaip su bridžais. Kaip su bridžais, tobulai. Tai klausykit, rašom Kristoforą į S, ar jau čia per anksti mum duo tokį gerą balą? Žinok. Jo, vat yra, žinai, aš manau, matai, aš S-tierui pasiliksiu gal, aš su Kristoforu turiu kolegiškus santykius ir mes esam, mes per daug nehenginam, draugai, žinai, nėra, kad aš su... Aš jau žinau, ką tu S-tierui. Nėra, kad su Kristoforu aš labai, žinai, kaip pasakyt, prišustume, prisvaigtume saloj. Manau, kad pažvengtume tam tikrą, bet po to, žinai, pradėtų tas pavargsti vienas kito. Imsi jau savo svajonių kaimynai. Nežinau, dar nesakykit, dar negaliu nieko pasakyti. Ar tu kazaną ten jie pasigamins ir keps? Aš prauk partušką iš savo. Tai aš Kristoforą dėčiau iš tikrųjų, nepaisant visko, į A. Aš irgi adedu. Stiprų kandidatą. Stiprų kandidatą, jo. Aš irgi adedu, bet jeigu ką, nu, pato ir... Gerai. Žiūrim. Kitas kandidatas. Nu, va, tarkim, tokį mes telkim. Justinas Jankevičius. Oi, aš dėčiau, žinai kur? Koks žemiausias yra? Nu, aš iki F pasibraižiau. Aš dėčiau į F. Drama. Gerai, ne dėl to, kad čia mes visgi negyvenamą salą vertinam. Taip. Ne komedija, ne kažką, nes Kristoforas tada tikrai A nebūtų. Jokauju. O gal ir...
žiūrėkit, man atrodo, kad Jankevičius yra jau per daug ilgai gyvena labai civilizacijai patogus. Yra vilnietis, Vilniuje užaugęs. Mhm. Aš kaip iš kaimo atvažiavęs, man vilniečiai visą laiką labiau išlepė, atrodo. Taip, nors, aišku, Kristoforas irgi vilnietis, bet jį kariuomenė gelbė. Bet Justinas dabar Trakose gyvena. Nu, bet vis tiek jau... Trakai yra Vilniaus, gerai. Vilniaus toks, sakyčiau, žinai, prabangesnis. Tolimesnis priemestis. Ir manau, kad ypač žmogus gero gyvenimo ragavęs, tai jau turėtų tikrai būti jau toks išlepimas. Jausis. Taip, kitas dalykas. Jankevičius, jisai turi tokį vyrišką stotą, jisai autoritetingas yra. Galėtų ir kaip tave... su juo šneki, jo ir bazarinį, jisai tikrai tau leidžia pasijust, kad tu gal esi biški piešką ar kažką. Jis išrinktų tai... save vadovų iš kart, ne? Būtent. Aš labai nenorėčiau... Ir jau negalėtum pasilenkti prie jo. Exactly, exactly. Būtų kaip su šituo. Vis tiek. Tai man... Sakyčiau, aš dedu Jankį vien dėl to į F, nes labai nenoriu tapti vergu negyvenamui saloj. Taip, nes aš, per lengvai uždominuotų. Aš bijau, kad mane Jankis mane paverstų vergiukų tiesiog. Aš kaip beždžioniukas eičiau kokosų į medį parnešu. Man dar atrodo, kad Jankis, pavyzdžiui, nu, jei rastų kokosą, jis nepasidalintų su manim per pus. Mm, arba vat iškeltų sąlygą, žinai. Mm-hmm. Arba dar nesidalintų ir pastatyk dar išvengtų namą. Iš to. Jo. Pastatyk bibį. Jo, pastatyk bibį. Tada gausi kokosą. Bet, nu, jef tai nenoriu. Jet, bet, nu, aš į D, tarkim. Mm-hmm. Na, gerai, bet aš vis tiek užrašau mūsų svečio kaip pagrindinį, bet... Taip. Aš... O tu, Jankį, kur dėtum? No. Į F gal irgi ne, nes man atrodo, irgi gal jis galėtų mane apginti nuo žvėrių kažkų. Laukinių, nes irgi toks smart yra. Bet matai, jūs panus, manęs Jankis nelabai gintų. Jisai, gal, jeigu dar būtų pakrautas telefas, išsitrauktų ir žiūrėtų, kaip aš nuo šerno bėgioju. Ką aš irgi gal su kitais daryčiau žmonėm. Čia vėlgi noriu pabrėžti, kad kai negyvenama sala, tai aš net savęs tikriausiai jas tėra nedėčiau, žinai. Paskui tai... aš palikau pabaigai, kur mes dėtume save. Okay. Tai gerai. Ir tai aptarti. Bet aš manau irgi kažkur idėją galbūt dėčiau, nes sakau, atrodo, kur žmogus jau turi būti pratis prie gero gyvenimo ir gal nelabai jau mokėtų tų išgyvenimo, išlikimo. Sakykim, kaip yra, baltarankė, žinai. Nu, taip, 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 aš irgi baltarankė. Nors, žinai, sūnų augina. Jo. Tai to tėviško tokio biškį, žinai, nu, jau atsiranda atsakomybių. Taip, taip, taip. Rankovės, bet net vaikas iš F pas mane neištrauks. Aš vaikų neužskaitau. Gerai, kitas kandidatas, Dominikas Klajumas. Šitą praleidžiu. Sakyk, sakyk. Aš šitą praleidžiu, sakykim. Aš, man atrodo, kad... Gerai. Aš manau, kažkaip mes tiek skirtingi, kad mes papjaukime neįmanoma, kad toj pačioj negalimai saloje atsiras. Aš manau, tave jis suvalgytų galiausiai. Nežinau, neįsivaizduoju. Mano toks, aš galvočiau, kad mes tiesiog netyčia netoj saloje atsidurtume, žinai. Visgi per daug idėjiškai skirtingos salos galbūt. Okay. Aš toj, kur labiau link Ukrainos pusės gal... Arčiau Ukrainos krantų. Ja. Aš tai šiaip, nežinau. Nieko kaip ir prieš neturi, bet man atrodo, kad šiaip mūsų biolaukai tiesiog labai nestampa. Mm. Man atrodo, ir jis manęs nesirinktų ir aš jo, aš vedu į F. Mm-hmm. Tai gerai, ir rašau. Yep. Aš nededu niekur, jeigu ką. Gerai. Tu tiesiog... Dar kartą pakartok šiandien. Dar kartą pakartoju, aš nededu. Jis tiesiog neįleidžia jo į savo. Jo, jo. Jis geriau nugyvens su Wilsonu kamuliu, arba ant kokoso padarės man žmogaus galvą. Man iš fūlės kamulio būtų fainiau gal. Negu bus negyvenamai savo. Klausyk, o gelminė tu? Ne, aš kaip ne, aš kaip ne. Kam jis į sąrašą įdėjo? Man panašiai, ne, aš specialiai įdėjau, bet aš gerai, noriu gyvo. Turi būti spicy, bet. Aš noriu spicy. Ne, aš tiesiog manau irgi, kad turbūt jis neturi labai gerų išgyvenimo instinktų. Aš tai jav tada? Nu jo, jo, aš tokia prisitaikiau. Na, aišku, jis, žinai, bajavas vyras džiudžitsu. Aš nežinau, kad... Nežinau, aš džiudžitsu ar ten aikido visų turi kovinių sportų kažkiek patirti. Laukiniam žverim... Šitas neįdomu būtų. Nežinau, jo, ar su šernu gali labai džiudžitsu. Jo, kol tu ten į tą pozą įėjai. Jo, jo, ant be gardo gulėdamas. Tai nežinau, kiek šernas žais pagal taisyklės, žinai. Ne, aš grinai dėl išgyvenimo kažkokių įgūdžių. Nemanau, kad jų yra kažkodėl. Važiuojam. Gerai, Olegas Šurajevas. Mhm. Mhm. Vėlgi, man atrodo, suveiks kaip su Jankevičium biški. Olegas mėgsta būti, žinai, jis mėgsta sugalvoti užduotis. Jisai pats daro irgi. Aš manau, kad aš iš savo darbinės patirties mes tam tikrose vietose ir gerai susidirbtume, tam tikrose vietose ir tikriausiai susiginčytume. Kaip ir buvo pas mus darbuose, tai aš gal dar vis dėl to sakyčiau, kad, nu...
Olegas fiziškai gal nėra toks stiprus, sakykim. Nu, jis gerai bėga. Bet jis geras maratoninis. Bet kas yra. Iš to? Gerai tau. Bėga. Jo, jis kas tiesiog man... pabėgtų nuo visų žvėrių, o jo, jo. Būtum lėtesnis ir tave suėstų. Būtent. Jo. Bet gal jis sugebėtų kažkaip žvėris įkalbint, žinai... suvienytų. Suvienytų, perversmą padarytų, žinai. kad žvėris pervestų kažkiek pinigų. jo, jo, jo. Ir gal tiesiog padarytume labai tokį Edeno sodą kartu, žinai, kur o. Su žvėreliais gyvenam sąjungą ir nebėra nuo ko gintis. Čia romantiškai. Tai, o jau sarką po to pastatytumėt. Jo. Uždroštumėt. Tai, dėčiau Olegą į E. Mm. po viso šito gražaus. po viso šito gražaus. Tiesiog piskim jį į galą. Dėsiu į E, aš pavyzdžiui. Kaip tu? Gerai, Agri. Aš jau galvoju iš karto apie savo atsakymą tau bekalbant, kadangi esu pana tai viena. Puiki klausytoja. Nieko negirdu. Puiki klausytoja, dar geresnė mąstytoja. Aš, kadangi turiu depkę, Olegas irgi turi depkę, aš bijau, kad mes abu užsidepresuojame. Olegas labai. Nėra bipolar? Labai nematyti. Jo, jis pusę metų būtų, nu, tai va, aš, būtų gerai. Aš pusė... nežinau, nes žinai, tai labai rizikuot. Aš tiesiog, nu, uždepresuotume, manau. O tu aš bipolar. Tai man atrodo, bet jūs manijos, ne, bet jūs manijos liesia tiek nuveiktume. Mes tiesiog visus žvėris išnaikintume. Miestą pastatytume. Pastatytume, tikrai miesto verslą sukurtume. Tai aš tada... Per pusę metų tos miestos Nes tu tiesiog nėra motivacijos liūdna ir su esaino labai blogą įtaką daro vieni kitie bipolar žmonės, jeigu ypatingai jie būdų į maniją eina ir dar labiau vienas kitą pakurs. Jie per maniją pastatytų miestą, o kai depkia būtų kaip Neronas sudegintų. Degintų, ir tada vėl miestą statytų. Jo, arba pradėtume gaminti kažkokį alkoholį iš cukrašvendrių ir žiauriai užtūsintume. Marukytume. ir surastume viskių kaktusų, užsidirakstume. Privalgytume, jo, grybų. Kažkokį būdų verslas atidarytas saloj. Taip. Irgi. Aš dadu ją. O. Tokį. Irgi. Kodėl? Nu, tai sakau, uždepresuotume labai. Tai ai, aš išgirdau į A ir galvoju, į E. Ok, tai viskas, nes, ten ir paliekam. Gal D, nes depkė. Bet tai reiktų tada B, nes bipolar. Nežinau, tai kaip ir vieša informacija, jis pats apie tai kalba. Taip, jo. Taip. Nu, gerai. Gal apie moteris pakalbėkime. Nu, pakalbėkime. Turim tokias kaip ir dvi labiausiai šiuo metu įsiliejusias į komedijos pasaulį Lietuvos. Tai gal pradėkime nuo mūsų dažnai, kuri šildo savo užpakaliukų šią vietą, kur sėdi. Vita Žiba. Mhm. Lyginant Vita Žiba ir Laura, aš gal Vita dėčiau aukščiau šiek tiek. Nes Vita yra iš Kupiškio. Ir jos tėvas drožia. Jos tėvas daug drožia. Jinai tikrai labai gerus įrankius medinius iš drožių. Lentelių samčių netrūktų. Ta prasme, turėtume gūnę gerą. Viską turėtume iš medžių. Arkliuką pasisupimui. Jo, manau, ir virtuvinis būtų jau po kurio laiko surinkti, žinai, normaliai Ova nukaltų. Jo. Tai tikrai ūkiškai, praktiškai, žinai. Ir aš manau, Vita, pavyzdžiui, mane, jinai, manau, galėtų apginti nuo žvėrių. Nu, guliu, kažkokiu... Bėga šiandien, tai ką tu, blečiai, bėgi? Taip. Vita tokia... Iš akmens. Man Vita tokia, nu, kur jinai... Jeigu reikia, yra brutalumo, ir gali ir būti elegantiškai, bet ir ta tokia... Tai elegantiškai, tai akmenį mestų, bet apgintų. Aš tai, jo. Aš irgi aukščiau Vita. Nes aš dar prieš... Aš pats iš Joniškio, žinai, Kupiškis, Joniškis, Rokiškis, tai tokie paribiniai, labiau šiauriniai miestai prie Latvijos. Žinau, kad pas mus yra ūkiški ir talkovi žmonės, tai tikrai, tikrai. Aš Vita dėčiau į B. Aha. Super. O, man nes visgi, žinai, man A, S, tierai, stovi vyrai, dėl, nu, nenoriu būti labai seksistas, bet biškį pabūsiu. Nu, žinai, reikia apie jėgą, žinai, apie visus šitos. Ir man mažiau gaila, jeigu vyras mirtų, žinai. Kitas komikas man ir, žinai, jeigu dar kažkas išgelbės iš salos, konkurencija mažesnė, žinai, visą kitą. Geriau tave išgelbės. Man geriau, tegul vyrus pripjauna, daugiau negyvenamai saloje. Okay. nu, man tai Vita sako, man tokia, kur ir, va, būtų filmas apie vikingus negalėtų vaidinti vikingą. Aš tai irgi, žinok. Aš manau, ir ugnį užkurtų ir į troškinį padarytų iš voverės. Jo. Būda gerai. Tai tada keliavim prie kitos moters. O tu, klausyk. Tai aš panašiai. Irgi. Aš, mano čia nuomonė mažiausiai. aš sąrašus sudarinėjau. Jo, aš čia valdau. aš negalime su inventorizacija. Čia įgrevičius mūsų, matau. Aš čia valdau. Baltarankė šitos veiklos. Aš žiūrėsiu. Baltarankė. Tai Laura Dragūnai tą, kur dedam. Mhm. Laura va tokia, žinai, mergaičiukė. Mergaičiukė, žinai, jie irgi.
jai reikia, žinai, irgi va taip konfi, žinai, su bonziu pasėdėti. Nu, kažkaip valgysim. Taip, jinai, žinai, dabar gyvena su Neilu, žinai, jos... Taip, rūkos, dar reikalautų, kad... Kinezas, bajavas vyras, jinai jau pratus jo... Jinai pratus prie tvirtų vyro pečių, žinai, ir visą kitą. Tai manau, kad Laura pralaimi šitam žaidime. Laura tikrai būtų gal gera kompanija, žinai, pažvengti ir viską. Mes ir kolegos, ir bendradarbiai buvom. Aš šiek tiek dirbau kartu prie nespaudai laidos. Bet visgi, žinai, kai ta negyvenama sala, man tų pletkų gal tiek ir nereikėtų. Visgi reikėtų daugiau, žinai, atsireitot rankovės, negu... Negu pletkis darbų. Negu pildavoti. Mažiau kalbų, daugiau darbų. Exactly. Tai aš dėčiau Laura, žino, gal... Na, vat, dėčiau prie Olego, tiesiog. Mhm. Tokius du, vat, tauškučius. Gerai. Du tauškučius į E. Galės jie ten kartu. Galės jie ten ir tauškėti. Kitoj, tolimesnį. Agne, tau kaip atrodo. Aš DNS dragūnaitė. No. Bet jį berginau. Kažkaip, bleba, manau, kad vat... Nu, jaučiu, kad kažkaip, vat, jo, mažiau darbų, daugiau kalbų. Mm. Faina, labai. Nu, žinai. Jei reiktų atvaryti. Dramos, bet dramos gal prasidėtų kažkokios. No. Pradėtų apkalbinėti tave beždžionėm. Žinai, nutiktų beždžionės prieš tave. Kažkoks... Aš jau kita gentis būtų, žinai, būtų gerai, kad pletkų žinotų, nes tai dažnai lengviau informacija vaikšto. Žinai, pletkai seniau buvo vietoj šnipų. Taip, pletkai buvo iš gyvenimo forma, tai irgi yra toks, bet šitoj saloj nėra kitos. Tai va, jeigu nėra kitos genties, tai žinok, sorry, Laura, teks sėdėti E tierę. Markas Žukauskas. O, čia tai jau, jo, aš kažkaip tikiu juo. A, ne? Mhm. Nu, man atrodo, kad žinokis. Man, žinai, man Markelis yra toks, kur jisai... Į pliusas, kad jis turi ADHD, nes jisai niekad nesidėtų nekimarintų. Mm-hmm. Tai tikrai, žinai, pliusas ir minusas. Nes jisai eitų, žinai, rest pašiūrių. Bet jis pradėtų daug projektų. Ir jis jo, būtų labai daug nepabaigtų. Jo. Pusė stoginės, pusė aukuro. Mūsų palapinė neužbaigta, bet mes jau kažkodėl turim vėjo švilpukų, žinai, tą sapnų gaudyklę supynęs. Jis pusė žodžio help padeginėja. Jo. Dar tik he. Hell, tiesiog degam. Iš paukščio skrydžio, hell degam. Surinko dar vis. Tai vat su Markeliu čia toks, žinai. Bet kitas jisai toks irgi, vat, Klaipėckas yra pacanas, kuris nebijo drąsus, sportiškas. Jo, ilgas kaklas labai gerai galėtų galėtų viską. Saugiai tiesiog. Į medį galėtum jį paleisti. Jo. Apžvelgti. Jo, vat, jis bėra, turi beždžioniuko, jisai tikrai tas palmės. Aš manau, jis ir susidraugautus. Užlygiai. Va. Ir baisu, kad jisai, žinai, tiek užsihaipintų su tom beždžioniam kimarint, kad ir nebegrįžtų, žinai. Yra rizikų. Kur sakytum, Markai, mums reikia pastatyti namą, nes jau žinai, kuris laikas ant lietaus gyvenam, jisai surfina. Yra to, kad jisai biški yra ir rock'n'roll bičas, tai negali nurašyti, žinai. Taip, bet pasijuoktum gerai. Man jo. Priimtinas jo. Manau, kad smagu būtų, žinai, ir jisai būtų smagu. Būtų smagu. Jisai sakytų, davai, neliūdim, galim čia saloj, žinai, penktadienis, einam pasiskinti kokos lapų. Aš va, iš kokosų ir padariau, kiek, žinai, padarėm, kiek bus bowlingo kamarų, svarysim. Pinokoladą nealkoholį nesuplakiau, žinai. Žinai, ar taip, jeigu mirti, tai linksmai. Jo, grinai su Marku, man atrodo, grinai mirtum, tu linksmai. Taip, kurioje kategorijoje mirtume? Aš dėčiau Marką su Vitai B, man, pavyzdžiui. Aš irgi B. Žinai, daug saugumo garanto nėra, bet už tas vaibas. Pritaru. Vaibas labai. Vaibelis geras. Nu, Kislekas. Oi, ne, F. F. Nu, kaip be būtų, žinok, pritariu, nes manau, sorry. Mažas tikimybės. Mes su juo į Barceloną keliavom dviese, jau kelionį jisai neišgyveno, ta prasme, jam toleto reikia kas antram skersgatvė, jisai tingi, jam reikia biškį viešbutukė pagulėtis, daug vaikščiot negali, ramenų būtinai reikia, ta prasme, žmogus visiškai apie komfortą, jisai vat yra lovas irgi, saugumas jam lova yra. Taigi Markas Žukas kas būtų hebrai su bežionim, šitas būtų su tais tinginiais. Jo, visą taip. Kabėtų jis. Jeigu jisai sotus, tu jo nepriverstum nieko daryti, žinai. Gerai. Visiškai ne. Su juo daug pažvengtume pirmą dieną, bet ties antra, trečia diena jau prasidėtų, kad nuskaičiu varom dirbti ir jisai, reikia čia biškį dar. Vis tiek viskas prarasta. Jo, būtų tas, kur, taigi čia pohui viskas, ką tu čia stengias. Nėra. Tai jo, tai kisleka paliksim. Gerai, Grimalis.
O, no, čia jau potencialo yra, labai. Ir jeigu būtų kažkokių beždžion žmogių, tai irgi jis išlėkėtų. Savas, jis kaip Savas. Lyderis galėtų jos paimti, jau nusivest kažkaip jau. Alfa būtų. Faina būtų turėti, žinai, prieš visus šernus ir kitus laukinius gyvūnus beždžionių brigadą ir generolą jų, žinai. Nu ir vis tiek fizinis pasirengimas. No. Gamint moka valgyti, jisai visai skaniai šiaip. Kiek matau iš rilsių, kur kiek esam kažkaip kalbėję. Kažkaip nemačiau. Šakšūkas kepa, laukia kelmo ir panašiai. Ir vėlgi jūsų kazaną bendrą galėtų. Dama turi, nu tai jūs stengiasi. Taip, mes, taip o, mes bendrą kazaną, mūsų namų šilumą kazanę išlaikytume. Tai aš gal dėčiau grimaliuką į ją šalia Kristoforo. Man jie tokie šiaip abu labu yra. Blem, atrodo, kad aš nusižinėjau nuo tas, nes aš irgi pagalvojau ir taip per. Aš gal labai geras influenceris būčiau. Arba šiaip, bet šiaip aš irgi galvojau, kaip aš rinkčiausi, jei mes neaptarinėtume prieš tai. Žinai, kaip tu vienas. Aš manau, mes, jeigu tik su tavim aptarinėtume, mes iškart galvotume patrauklus ar nepatrauklus. Seksi vyrus, jie. Nes visą gyvenimą turėsiu praleisti šito vyro. Kiek jis mane traukia, čia žinai, ir kaip su... Ne, aš kaip pats anas irgi nenoriu iš lykštynę žiūrėti. Tai visą laiką saloji. Irgi nori gražų vyrą. Tik reiktų pakeisti orientaciją galiausiai. Taip, taip, taip. Nu, ką čia padarė? Jo, bet grimalis gerai. Parausintų ten visus. Jo. Nu, žiūrėkite. Jie, jie man su Kristoforu atrodo to paties, jo. Jos va dviesę suleisti, yra 100% išgyvenimas. Kur galėtų realybės ne, šau dalyvauti išlikimas, kokiam, arba Robinzonai, aš jos laisvai matyčiau. Dar pasakyti, kad mūsų šiuo atveju C ir D kategorija kol kas yra tuščia. Tai bet, dar dėsi, man atrodo. Aš dėjau kažką į D, man atrodo. A, jo, tu dėsi. Laimė įsižeidžia kiti, tiesiog čia pirmikas mano tie... Tiesiog netilpot. Netilpot į mūsų šitą listą. Sala irgi nėra didelė, ten matai tą salą, ten tiek tų gyventojų, tai negalim iš visų... Negalim visus talpinti. Tik ne tarsi Bartuševičiaus. Ne, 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 jau aš jį desarčiukui pasilikau tą kaimyną svajonių, nes jau aišku, ką, kokią vietą skirs. Naujo programos tokia... pavadinimas svajonių kaimynas. O, svajonių kainu. Bet jau nebegaliu dėti panašaus, nes dabar jau sako, palauk, kaip tavo praeita programa svajonių tėvas, tobulas jaunikis. Aš galvau, kad čia tavo net signature dalykas, kad nu, galėtų būti. Biški yra iš to, kad, žinai, dažniausiai stengiasi į temą stand-up'o, bet faina turėta. Tai sakiau, kad chronologiją suvedino. Nes pradėjau nuo didelio vaiko, tobulas tėvas, biški svajonių jaunikis, nu, reikėjo šitos anksčiau sukeisti. Jo. Ir iki senelio, dėdės, žinai, įdomus dėdė, vėl programą vėlgi gali būti. Ai ne, dabar yra gyvitos pikta teta, tai jo, pikta teta. Jo, jo, dėdės, jau dėdė panaudot. Jau ims jau per arti biškį. Jau tas pats, kas kėdė panaudot per pasirodį. Taip, jo, jau pavadinimo struktūra. Žodžiu, vanilla kilo bynų va tokiu jums dar į metu. Nu, visų pirma, rokelis dabar sportuoja. Rokas, jeigu jau nežinot vardą, nežinau, jo, galima. Jo, bet man, žinai, vanilį, rokelis, jo, man jo, rokelis, jo, vienas. Supratau tik pasakęs, kad visgi vieną rokelį turim ir nereikia čia lasdavotis. Gerai, vaniliukas man yra, jisai atrodo, kad fiziškai visai sutvertas dabar. Jisai šiaip turi labai gerus duomenis. Jisai turi plaukiko kūną, jeigu nepastebėjot. Pastebėjom. Platus, plačiai, siaurus klubais, man atrodo, jeigu būtų lankęs plaukimą Kaune, būtų dar viena, žinai, meilutytė. Bet irgi, vat, moterų kategorija gal labiau. Džiaukin. Vanilla dabar pasportavęs yra. Jisai jau gina raumenį, kad čelkį varo su pataraku, ten normaliai sportuoja, jau vis pamatai, kad jisai rimtas. Garšvos nerašiau, dabar galvoju. O, ne, garšva, tai žinai, labai es. Labai es garšva, nes jis visų pirma karys, jisai vapšiai užsivaręs, bet jį ten alfa mentalit, jis toj saloj ten mane, aš žinai, sėdėčiau vakarais prie jo taip, žinai, jis mane apkabintų ir aš būčiau Little Spoon. Garšva jau per daug sigma ir alfa, kad čia, žinai. Ir va dar Emilio Jokūbo neįrašiau, bet jam būtų, man atrodo, atchodai, kad steroidų nėra ir jis išprotėtų. Jo, ir, nu, taip, man atrodo, su Emiliu būtų problemų, žinai. Šiaip sunku būtų atlaikyti, jo, nes pradžiai labai panikuotų. Nes irgi dar hipokondrikas yra, jisai dar stresuoja, jisai, eik tu nachui, eik tu nachui, dabar saloj, tai čia mes, eik tu nachui, tai čia ką dabar, blit, tai čia visi, tai eik tu nachui, aš dabar užslaugiu, čia maistinė, pavyzdžiūras, paėmė visko, eik tu nachui. Tai va, nuo šito jaučiu per pirmą dieną labai, labai išsisemt. Pavarku, aš taip ir jo, tai pirmačiau dabar iš tavo. Nu tai roką, kur dedam? Jo, jisai yra kavenskas, vėl tas, reikia paskaičiuoti, kad jie visgi yra resilient, labai, žinai, tokie atsparus žmogeliukai, ir jie turi tą tokį. Jo, aš dėčiau vanilą į C,
Gerai. Sau. Mm-hmm. Patvirtinu. Jisai nimble, turi, žinai, gali tikrai dirbt, žmogus ir močiutė kaime turi, žinai, no. tikrai matęs ūkio darbų. Ir jisai, man ros, jo faina sugyvent būtų. Mm-hmm. Jisai toks, žinai, kai reikia pajokauja, kai reikia savo pabūna, žinai, labai, man atrodo, būtų jaustu, geras. Jaustu asmeninės mm-hmm. ribas. Gerai, keliaujam. Vat man tas tonku įdomu, kaip įvertinti. No. Man tas tonku, gerai, vis pirma, stiprus žmogus yra. Mm-hmm. Sportuojantis irgi. Pedantus. Toks, sakyčiau, žemaitis, vėlgi, užsispyrimas. Jau. Kas man patinka, turi dar likusi marozą, tokį visai nemažai. Aš irgi iš Joniškio, man patinka žmonės, kurie Vilniuje tarp žmonių edukuotų, išsilavinusių, mes būnam apsimetėliais, tai irgi faini tokie. Ir bet kai reikia biškį jungti ir biškį pasakyti ten, žinai, vieną kitą įžeidimą fainesnį ar pamarozint, man labai pačiam patinka, ypač kai vairuoju pas mane yra visiškai. Oi, man irgi būna road rage visiškai prasidėti. Aš kažkada, aš dažnai būna, kai sugalvoju, pavyzdžiui, už vairo premisą kažkokį, įsirašau voice'ą, kad neužmirš, žinai. Mhm. Ir kažkada klausau dabar voice'ą ir aš, žinai, girdžiu, važiuoju, posakis dega ir aš, žinai, būtų jokinga, žinai, ten kažką apie mamas, žinai, ten kaip muša kažką, nu važiuok, tu pydarė, kurva. Ir toks buvo, okei, okay, suprantu, kad už vairo voice'ą ir išinėjau. Iš karto gali prisiminti. Ja. Tai vat Stonkus yra tas, žinai, turi labai gerą trianguliaciją. Ūkiškas, žinai. Žodį pavartoja. Jo. Patiko. Dabar vis matau storiukų, kur jau, žinai, mėgaujasi žolės pjovimu, obolių grebimu. Nežinau, ar tai nėra vaidyba iki galo. Nu, iš žolė nupjauta, tai lyg iš tikrųjų pjauta. Plius Stonkus, nu nežinau, kiek mes jį galim dar girti iš komikų bendruomenės, bet darbštus tai tolka tak. Nebūtina prasme, girti, kad aš pažįstama jo esu. Tai jo, jo, tau žinau, kad tu galėtum pažįstama. Pažįstama patikos. Ne, bet ne dėl to, kad prie... pažįstama. Mes susimatom kartais. Tam pačiam name gyvenam. Permėgam, biškimą būna. Tam pačiam name gyvenam. Esu turėjęs flingą su juo. Trečiadienį. Nesokį žodį pamatau. Pažįstama. Nesokį žodį. Pažįstama. Labai gerai pažįstama. Ant raudonoje mamos kilimo pasirodė Mantas Stonkus ir jo pažįstama. Su pažįstama gelminė. Bet jo, Stonkidzė yra darbštus be galo. Tai jisai, aš tai dėčiau jį į S-tierą, vien dėl to, kad nu, nereikėtų daug galvot, nereikėtų motyvuoti, stiprus, apgint gali, pakalbėt galim, pamarozint kartu galim. Nu, bičas, vienintelis minusas, tai kad... Vistų protą. Vistų protą, kur tu negyvenomui saloj, vis tiek sugebėtum jo smėlio prinešti hatą, kur nu visur paplodimys, nusonko, apie ką tu dar be kalbėjau. Ne, vis tiek va, prisineša pėdų ten smėlio. Kodėl švendrai nesušukuoti? Greivai į švendrai stovi, eik prašu. Nežinau, kokiu būdu, bet mes su baltom koinim turėtume būti vis tiek. Turėtum rinkti medvilnę verbt. Jo, jo. Nusiplaut rankas prieš eitą. O, jo, jo. Į savo smėlį. Tai va šitas būtų gal sunkesnis, bet vis tiek estieras, nes nu, didina šansus. Aš tai būsiu apkaltinta neobjektyvumu, bet aš irgi turbūt jas dėčiau, nes vis tiek aš jau pasakiau taip visam gyvenimui, kad pažįstami būsim. Tai gal ir taip ir reiktų praleist ten. Beje sveikinimu. Žinau, ką tai reiškia. Ai, žinau, bet jau čia labai seniai. Aš žinau, bet jau džiaugsmas praėjo. Gyvai, akis į akį, žinai. Bet nieks nepasikeičia, na? Nu, manęs klausia, sako, kaip susituokus ar pasikeičia. Ai. Sakau, nu, apart to, kad reikės sunkiau dokumentus pildyti dėl paskolų ir visko, iš esmės nieks nesikeičia, žinai. Tai, bet... Moterim pasikeičia. A ne? Manau, piktesnis. Daugumai. Atsipalaiduojame. Atsipalaiduojame. Dabar gali nebereikia savo tikrą veidą parodyti. Raganą išlenda, bet jokavim. Kur tu, Agnė? Tai aš, nu, už influencinant, aš irgi, nu, šiaip Stonkus, jo, man atrodo... Se, Stonkus, nu. Nu, taip, ir tai, pagal tavo, pagal logiką, pagal dragūnai. Nu, iš tikrųjų, jis toks superior, žinai, nu, tipo, kalbant apie negyvenamą salą ir iššūkius visus, jo, jo. Gerai. Aš net jaučiu, kad aš galėčiau pasėdėti, ten darytų kažką, pačilinčiau, aš bus tislekas. Plius, žinai, pasirūpintų tai. Dar sugalvojau šiaip visai su Stonkum gerai, nes, nu, tipo, tau saloj paprabūs visai entertainmento reikėtų ir tu biškį pasilgtum kai kurių dalykų. Iš buvusio gyvenimo, tai vien Stonkus, kad impressionų gali gerų ir suvaidinti. Sakyčiau, žinai, ką, ko pasilgau mamos. Jo, pasilgau mamos. Sakyčiau, žinai, ko, žiauri, pasilgau tūkstantmečio vaikų, gali suvaidinti tūkstantmečio vaikus man. Ir tiesiog sėdėčiau ir visas, viską, ko pasilgau paprašyti. Taip, norėčiau panoramą pažiūrėti iš karto į vėdėją. Taip, taip. Norėčiau, norėčiau papyk dabar, žinai, ant Blinkevičiūtės ir iš karto. Mes socialdemokratai. Ei, bet čia labai geras pastebėjimas. Tikrai dar labiau pakelia, entertaining gal.
value labai. Įtikino dar labiau, kad esti ir. Yep. Ok, Mantas Katleris. Labai smagus hengas būtų. Labai. Pirmą, antrą dieną. Nu... Šiaip labai greitai mirtų, man atrodo. Jo. Gyvenimo įgūdžių. Oi. Zero. Aš Oi. Manau panašiai kaip Kislekas, kur sakė, kad su ramenais jam buvo išsišikimo. Tai Mantelis, manau, labai panašiai. Jo. Aš kiek prastai pavalgė. Kiek girdėjęs ir kiek aš matęs pat savo akim, yra kaprizų, šiokių tokių pa žmogų, yra kaprizėlių. Yra. Tai, girdėjus žinai... savo akim gal nemačiau, jo, jo. Girdėjus, nežinau, kas Irgi pažįstam. Kažkokia bendra pažįstam. Man gal pasakojo kažką. Nėra kadaiste pažįstama su Katleriu. Gal jie yra pažįstam irgi jau daug metų pažįstam irgi artimai. Tai nežinau, kaip tau Agne atrodo. Blamba, aš iš visai apsiskaitė žmogus, vis labai ten astronomija domis, ir gal pagal žvaigždės jau suprastų, kur mes čia nuklydom, kur čia kas. Nu, jis vis Dienas gerai sektaitų, suprastume, kiek praėjo laiko. Kiek mes jau jo kančioj esam, tada kitas dalykas, nu jis maisa mėgsta ir išpradėjo gamin dabar, aise vis pasako, kad jis labai stengiasi, tai vis tiek kažką. Labai jokingi būna jo story, kur pradeda daryti plovą, daro storiukai ir ant galo, kui negal. Nesėkit stebai step, kur rodo iš pradžių stebai step ir ne, čia viskas buvo blogas instrukcijas, o tu jau kazaną užmaišęs. Lauki pasūnės toriuko, žinai, kaip čia kas. Pui ne. Tada jis šiaip labai daug filmų matas ir labai daug filmų vis tiek, gal tu galėtų daro apie išlikimą. Ne, bet jis išlikimas. Nu, vis tiek galėtų kažkokį scenarijų atkurti. Mes su Gilmine pirmą dieną patenkam negyvenamą salą ir toks, nu žinai, ką norėčiau, dabar pradžiai pažvengt. Taip. Ką galima linksmą paveikti. Maisto neturi nakvynės. Davai. Svarbiausia pramogų. Kvadratą gal sumetam su kokosu. Aš blamba dėčiau į D arba C. Tiek iš gyriai. Nu. Tos sugebėjimus. Aš, nu, gerai, ką mūsų svečias pagrindinis. Nu, jeigu aš Kisleką dėjau į F, aš su juo irgi ir linksmai laiką praleidžiu ir mes domimės dalykais. Aš, bet irgi labai geras ir Katlerio pagirybas, net ne apie gyvenimą salą, man labai patinka žingiai du žmonės, kurie ne tai, kad, žinai, ten vienam topikė labai gilinas, bet aplamai apsiskaitė ir nuo širdžiai, žinai, domisi. Tai aš panašiai užsiminėjau panašiom nesąmonėm, tai labai patinka. Bet dėčiau visgi gal Katlerį, nu, F nebėra vietos, matau. Jau. Tai įdėčiau aš prie E, Katlerį. Filps dar. Ja. E. Nes toks, nu... Jo. Nėra, kaip sakyt, dėl negyvenamos salos, tai čia neturi daug gerųjų savybių, kad padėtų išgyvenimą. Ne, tikrai išgyvenimo tikimybė būtų per maža. Na kągi, ir kaip ir jau ateiname prie to pagrindinio... Taip. Pagrindinio svajonių kaimyno. Svajonių kaimyno. O, Mantas Bartuševičius. Labai gerai, kad Safa neįdėjote šito, nes... Nu, netilpo visi jau čia, ne, bet... Labai būtų reikėti dakūrinėti G, terlistą, žinai, kad įdėti žemai. Bet... Kiek jau filmavom dalykų, Safukas apsivėmė vis nuo visko. Apsino, galima... Tiesiog labai greit apsinuodyti. Jam sunku, jisai toks... Bet jūs draugai irgi geri. Jo, nu mes kiemo draugai visi. Tai... Jo, su Safuku smagu pabūt, bet jisai ant fiziškumo negyvenamai saloj. Nu, pasiduotų. Be šansų. Gerai, Mantelis. Hengas, entertainmentas taip už. Jisai gal nėra toks sportiškas, kaip jum galėtų pasirodyti. Čia vėlgi nenoriu, kaip žinai, draugas išgirt per daug. Jisai nėra sportiškas, bet tik tai įrodo, ant kiek jisai yra genetiškai gyvulys ir anomalija. Nes žiūrėkit. Aš pilnai tikiu, kad jeigu Mantelis patektų į negyvenamą salą, kur reikėtų biškį daug fizinio darbo ir netiek būtų, žinai, galėtų leistų pamėgoti, nevesdamas renginių ar kažko, aš manau, kad to, žinai, faino, žinai, didesnio Bartuševičiaus greit neliktų, jisai gerą figūrą įgautų, nes blamba, jisai turi labai daug fizinės jėgos, tos tokios ūkiškos, žinai, kur būna pa žmonės, kaip pas mano tėvo, pavyzdžiui, yra delnas tokia dydžia, kur tu, nu, tau trenktų per atvirą lapą per veidą, nu, plėštų gal net nosį, odą, žinai. Tai Mantelis, nu ir aš nesu matęs, kad žmogus galėtų per savaitę bendroj sumoj išmiegoti 6-7 valandas, žinai, negerti niekad vandens, kas stebina. Taip. Žmogus visą laiką energetinį geria arba nieko. Nesu matęs, kad žmogus negertų vandens. Tai, žinai,
dėl išgyvenimo, aišku, nežinau, kaip jis be energetinio, kaip jam gautųsi. Bet gal tau daugiau vandens liks. No. Jo. Bet crazy, tipo, tiek žmogus be vandens. Ir mes, pavyzdžiui, kai filmuojam ir darom viską, tai yra biški netgi tokia skalė susidarius. Ten safui sunkiausia yra keltis, nes būna varom į filmavimus pusė penkių išvažiuojam ir panašiai. Jisai mėgsta žmogus komfortą irgi, žinai. Tai safui būna vat, sunku, aš gal per viduriuką esu, o man tas jau tas, kur, žinai, kai jau atrodo, aš esu tas, kur mėgsta tūsinti iki galo, žinai, jeigu jau tūsinam, kad nu, niekad neišeit, visą laiką nori, kad visus, žinai, kaip vaikus suguldyt ir išeit paskutinis. Tai mantelis yra tas, kuris sėdės ir lauks, kol tu palūši, kad jisai paskutinis išeit. Wow. Tai jisai yra labai, labai šiaip genetiškai stiprus, mes su safa kartai žiūrim ir nesuprantam, kokiu būdu, žinai, atvaidina spektaklį, nemiega ir varom jo, tada, dirba, žinai. Aš manau, jam būtų naudingai negyvenama sala, gal iškėtumė. Dėl atostogų. Aš manau, tik tokiu atveju jūs gal pasilisėt. Aš turėjom dar vieną labai didelį pliusą, kalbant apie tą entertainment value, ką jisai pridėtų. Nu, jisai turi angelo balsą. Kad ir kaip dainuot jo, sunku, kaip... Jis man dainuot net nepagalvojau. Ir tiesiog iš karto būtų lengviau iškesti. Daug ką, daug gali užsakyt. Vienintelis iš sąrašo, man atrodo, kuris gali sudainuot, žinai, dalykus. Tai manau, iš karto jį dar labiau kilsteli. Jo. Man Bartoševičius labai geros energijos toks. Yeah. Man, žinot, kaip primena. Laukai svarbus, man jis primena Semą, Frodo draugą. Nu, labai Semas. Labai. Vis tokia pati aura. Jeigu matyčiau auras, tai... Tikras draugas Semas, kur eis su tavim. Kurūzų duona, kuris dalinsis su tavim. Sutiksi smyl. Nuo tavęs golumą atmušinėti. Golumą sutiksi, jo, vis tiek. Nu, jo, jis turi daug labai gerų savybių, bet... Turim D kategoriją laisvą, jeigu ką. Ne, jau į D, tai tiek žemai nedėčiau. C gal kokią, B. Ne, šiaip dėčiau mantelį į A, tikrai. Visgi, žinai, estieras... Vien draugystės. Estieras, jo, vien už draugystės, žinai, ir panašiai neištems iki S. Estiera turi būti, žinai, vis tiek tas žmogus, kuris... tas laiptelis didesnis nuo A iki S vis tiek yra, negu, pavyzdžiui, nuo A iki B mažesnis žingsnis, negu S yra. Nes dar mantelis turi ką? Jisai dar turi pramiegojimą žadintuvų. Jisai mėgsta ir patinginiaut. Biški, žinai. Tai... Mes, kai kartais dirbam kartu darbus ar kažką, tai yra, žinai, toks momentas, kad nu, kažkas garsiai pasakom iš kiemo draugų, kad reikėtų tą, žinai, paimt ar nuvažiuot, nupirkt. Ir visi mes tikia trys. Visi pasitraukia. Ne, mes visi trys tylim, žinai, kai būtume trys kaubojai traukia pistoletus. Kuris... Ir dabar kuris pirmas sujudės, žinai, kuris pirmas varys. Tai, žinai, jau pas mus yra dinamika. Tai aš visgi sakau, palikčiau A tierę, manau, garbingas labai, tierės. Labai. Puikiai. Ispankydze, man atrodo, laimė, ne? Mūsų... Nu, tai jo, neplanavau, bet žinokit, taip net visai didžiuojas, kad mano pažįstamas pirmoji vietai atsirado. Klausykit. Pabaigai, Agne, mum užduotis. Turime kitą nuostabų komiką. Per šiandien pažinome jį. Įdėkit mane kur nors. Į kokią raidę skiriame jam? Aš tik gal nepasirodžiu iš tam podcast'e, bet žiauriai stiprus. Per 30 sekundžių. Žiauriai stiprus esu, jeigu ką. Vedės vyras atsakingas. Mes dabar tos kobos, kuri pirma. Turim D kategoriją laisvą. Užauginęs jau 2 metų katina, žinai, vis dar auga, žinai. Turiu tėviškų instinktų. Koks katino vardas? Moliūgas. O, vien už tai kyla iš karto. Jei kada reikės gyvūnų auklės. Dažnai trūksta šiaip, dažnai trūksta. Aš šimtai, aš pažiūriu, kas surado. Viskas. Bet šiaip... Nu, bet aš nežinau, prasideda. Kiek tos tavo išgyvenimo prasideda. Galimybės, bet... Labai protingas esu, beje, girdėjot, kad 100 kemų iki. Jo, ne, šito negirdėjau, bet vienas iš tavo stand-upo taip ir primečiau, kad... Ne, kad tu protingas, tai matas iš stand-upo. Vienas protingiausias Lietuvoje. Aš į C dėčiau, žinok. Ne, tai gerai, aišku, jo. Aš į B. Pavadu, tai... Na, ne, gerai, dedami C. Konkurenti. Ai, tiek tu kovoji už tavo nuomonę. Aš į B dėčiau, bet ne, dedami C jo. Pasakai, Agne, jo, aš pagalvojau... Tai nežinoji, kad aš people please. Aš prie visų prisitaiku. Pasakytų dabar, Agne, bet visgi gal D, nes tuštis. Jo, dedami D, žinok. Palauk. Dedam. E, šiaip. E, nes Evaldus. Arba J, jo. F, G, H, J. Gerai, labai faina, nes būtų pakalbėta apie ką topiko apsiskaitimas būtų, manau, neblogas. Irgi tos pačios žvaigždės, augalai, me,
medžiai. Aš manau, matai, man su negyvenama sala būtų, aš biški man irgi nučioštų stogelis. Aš esu Oi. Žmogus, kuris pradžiai kiptų daug... Žinot, kaip per Lost tas pats Džekas buvo? Jo, Džekas. Va, aš nemačiau Lost. Čia tas, kur akinius po to nešioja. Daktaras, gydytojas. Ai, daktaras, jo. Jo, jo, tai tas gydytojas. Aš būčiau tas, kuris pradžiai irgi, aš turiu biški people pleasingimo ir aš mėgstu tą, kur tipo, davai nesėdim, einam darom, pradedu daryt. Ir, tada... ir tipo, kad, žinai, dėl to, kad iš savo vyrės motivacijos pri people pleasingo ir po to toks būčiau, žinai, kur... Blet, jie nedirba tiek, kiek aš, nevertina, pradėtų biški, aš biški pakelčiau dramų, tikrai negalvoju, okay, pakelčiau dramų. Tai pelnyce kategorijos, Taip, nebūčiau, ačiū atvirumą. Nebūčiau, tikrai labai lengvai sugyvenamos žmogus. Tai kągi, ne, taip turime, turime šitą... Pala, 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 kur tu mus dėtum? Aš gal net nenoriu to žinoti, bet... Gerai, panas, dabar jo, jeigu mes įvertinam mane, tai dabar aš įvertinsiu jūs. Shit. Važiuojam. Nepagalvau šitą. Tokia akį bado tuščia D kategorija. Labai tuščia šiaip. Reikia ją užpildyti kažką. Ilgai negalvo, kokia pirma mintis ateina ten ir tiek. Aš susitaikysiu su tuo, nes aš turiu pažįstamą S kategoriją. Mano vardas iš A prasideda B. Ai, tavo A. Okei. Nes šiaip pagal dragūnite, tai D dėjai pagal pavardės. Tai turėtum į K kategoriją. Jo, tai irgi nėra, kad kylis, žinai. Ir už jo žemiau. Jo, žemiau. No. Žiūrėk, neįsižeisim, nepriimsim. Man. Ne, aš neįsižeisim. Jo, jo, panas, kad ką jūs mokat, tai neįsižeist. jo, pasižymim tuo labai. Aš, kad neįsižeistumėt ir nebūtų jokių intrigų, abi. Tikrai dėsiu abi skirtingose tieruose. Negali, žinai, aš netikiu, netikiu ir tėvais, kurie sako, buvo vaikus vienodai myliu. Aš irgi šitų netikiu. Tikrai yra paslėptas netikiu. Didesnis mėgst. Aš jau pradedu jaus. Pirmagimį myliu labiausiai. Tai jo, jo, jo. Arba tas, kuris arčiau lieka gyvent. Taip. Gerai. Drumrolas. Gelminę dedu į D. Gerai. Sorry. Viskas gerai. Žiek. Tai viskas gerai. Evaldai, aš net nenoriu, žinot. Aš gerai. Matau, kad tu turi to tokio daugiau, kaip pasakyt, nenoriu įžeis, bet motiniškos energijos. Iš storiukų matau, kur tu ir valgyt gamini. Tu tokia namie moteriškė, kaip pasakyt, motinėlė. Pažįstama. Taip. Plius jau, žinai, pažįstama su pažįstama vaikais kartais kažką, žinai, jau biški patirties yra. Fiziškai visai atrodo patvari, ten sportuojat su manteliu dviese. Tie, kad, vat, žinai, parametrai, svoris, dydis, jo, nu, visgi, biški gal sugalvo. Visgi yra, dėl galvos nežinau, žinai, kaip... Aišku, entertaining value irgi, žinai, aktorė irgi gerai turėt. O... Žiūrėčiau, žemoka kategorija kol kas iš to, ką girdžiu. Ne, tai nu matai. Jie komplimentai. Vita, žinai, ir kūpiškis, ir fiziškumas į B ištraukia, žinai. Sorry, bet nu taip pat tiesiog moteris, jeigu net yra didesnė grupė ir yra keli vyrai, tai moteris kaip losing strategy yra. Nes... Aš aukščiau esu... Už kisleką, bet kokiu atveju. Ir už katlerį aš aukščiau man tinka. Taip. Tai Agne... Agne, aš įdėčiau... Aš gal tave, žinai, kur įdėčiau? Aš tave įdėčiau į C. Aukščiau šiek tiek negu gelminę. Nes aš girdėjau, kad tu labai daug apie vitaminus, žinai. Visokios ajavaskos, vitaminai, nuovirai, geralai. Negyvenamai saloj reikia turėti, kas biški turi tų ajurvedinių priejimų į gydymą. Tai... Klausiai šitą dalį apie mane, aš labai daug išmanau apie žolelių naudą. Ai, ne? ne, ne, bet aš... Aš irgi apie žolelių naudą, bet tik labai vienos... tik viena labai konkreti žolelė, kuri man patinka. Šitas kalendra. Ką norėjau pasakyti. Visiškai kalendra. Taip, taip, tai ar pagalvojom. Tai, sorry, nepykit panus visgi. Tikrai nepykit. Įgalėsit aiškintis ateity, visgi turi... Ne, man labai tinka, žinok. Mes gal su kiemo draugais darysim dar vieną negyvenamą salą, galėsim padėti realybę šou. Visgi labai smagu šnekėjom, kad būtų atgaivint. Tai galėsim pakviesti Robinzonus, o tada įsiaiškins. Įrodysim. Norėčiau. Ir beje. Ar nepasims vibratorių negyvenamą salą. Kaip atsimenat, buvo ta legendinė ar Jėva, ar kažkokia, kur pasiėmė vibratorių ir buvo skandalas ant Lietuvos. A, jo, nes ar davatkos buvom visi. Taip, dabar būtų normalu, net nieks nebringapintų. Tipo. Dabar šiaip būtų keistai, nepasiėmė. Jo, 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 tai ką tu veikėjai? Nebūtų keista, kad... Kur tavo lelo klitorio sakeris? Jo, jo.
kad su rankom negali patys. Jo, jo, jo. Ir... Labiau džedžiantų panos, jo, to vibrimo reikia. Tai... Prie savo neskolinsiu. Bet negyvenamų saloje greitai vibrikas prarastų savo žavės, jeigu skolintum, žinai. Oi. Labai. Labai nesanitarius. Grįžta su prakaitavęs vibrikas. Oi, oi. Pats su prakaitavęs kažkokiu būdu. Pats iš savęs. Žiūrėkit, dar vienas dalykas. Mes jau vieną kartą Gelminę kvietėm, jinai sakė, kad nieku gyvų, aš nekenčiu nuo mokyklos šito sporto kvadratas. Tai noriu panas, kad ateitumėt į kvadratą. Kviečiu pasižiūrėti. Dabar vyks arenoj. Pažiūrėt galim. Darom Jeep arenoj buvusioj. Dabar Active Vilnius, kur žaidžia Vilniaus rytas, kur namų rungtynės. Kada? Didelis fainas grajus gruodžio pirmą dieną. O. Užsirašu. Gruodžio pirmą šitas, gruodžio penktą. Mano stand-upas, jo. Tai pasirinkit, galite ir ten ir ten. Malonai bus nustebintas, jeigu ateisit ir ten ir ten. Ir per kvadratą mano komandą palaikysit. Gerai, visgi... pasidarysim šitus cheerleaderių kutus. Valdai. Ir skanduokit. Ir ateikit, pasižiūrėkit ir įsivertinkit, pažiūrėkit, kad ten nėra mokyklos visgi kvadratas, kaip seniau. Mm. Ir norėsiu, kad kai darysim sekantį kvadratą, bus lengviau prišnekant. Pažiūrėsim. Dalyvauti. Sabijodau šulė. Nes visi, kas atėjo, visiems buvo smagu. Okay. Tikim, kviečiam ir žiūrovus ateiti į šiuos minėtus renginius ir labai to ačiū, Evaldai, kad apsilankėte. Ačiū jum, labai smagu buvo. Labai buvo, tikrai smagu. Pašnekėjom, aš jau toks jau, žinai, man dar kavytės brendžių, letkin galėtum, darba čia dvi, tris valandėlės. Nu, mes irgi, mielai, kažkaip labai smagu buvo. Ačiū ir žiūrovus, kad žiūrėjot ir susitinkam kitą savaitę. Ir susitinkam gruodžio penktą. Pamajuoti į kamerą, žinai, atrodo, kad oficialiai LRT laido. Viso gero. Linkėjimai.